Sveiki kolegos. Čia mes pabandysim įnešti į tokį istorikų stovyklą biškį žavesio, nes esam archeologai. Daugelį istorikų požiūrė, daug kas jie nieko neišmano. Va, tai pabandysim per savo kasinėjimų, ilgamečių kasinėjimų patirtis Vilniuje Bokšto gatvėje 6, pasidalinti savo patirtimi, kokiose sultys ir kaip mes verdam nuo 2006 metų. Monografija pasirodė tik tais pernai, tai va per 16 metų, kuo mes gyvenam, kaip mes gyvenam, tos asmeninės visos patirtis. Ir labai tikimės, kad tos patirtis gal jūs kažkas užkabins, gal jums padės kažkada tai su disertacijos rašymu, ta prasme, kad į doktorantūrą prie starto linijos stoja labai daug, bet finišo tiesiai pasiekė tik tai vieną. Čia truputį tokios ir teorijos ir praktikos pabandysim, kad ir ne taip gal nuobodu būtų klausyti vien tik tai apie mokslą, ar tiesiog būtent tas pasidalinimas patirtim. Stengsimės išvengti savigyros, ir aišku, čia biški prasmuks, bet jau nekreipkite dėmesio, nes jaučiamės, kaip pasakyt, turintis tam teisę. Pasigirt kažką tai ten. Vienu žodžiu, važiuoju. Trumpai apie tą mūsų tyrinėtą objektą. Jisai yra Bokšto gatvėje 6, kur dabar prieš keletą savaičių atsidarė Bokšto skveras, toks investicinis užsakovų projektas, kurie irgi vykdė nuo 2006 metų. Anksčiau tenais buvo sovietmečių odos ir venerinių ligų dispanseris, bet tyrimo metu dažnai ateidavo buvę klientai ir pacientai, nežinau kaip juos pavadinti, prisiminę, kaip jie čia išleido savo dienas. Ir visas tas klipas susideda iš vakarinio kiemo, viršutinio, šitą vakarinis kiemas, rytinis kiemas, ir dar tenais yra 4 korpusai, kuriuos mes praktiškai visus ištyrėme. Istorija tokia tyrinėjimų, kad 2005 kolegos padarė žvalgomuosius tyrimus. Tada reikėjo daryti pilnus tyrimus, kadangi pagal kultūros paveldo departamento nurodymus ir įstatymus yra numatyta, kad jeigu vyksta bet kokie žemės judinimo darbai senamiesčio teritorijose, reikalingi archeologiniai tyrimai. Tuo metu lietuviai savininkai suprato, kad šakės, kurie čia įkliuvo, kad jie viso to neapžios. Tada 7 metais vyko tokia kaita savininkų. Ir tą sklypą nusipirko, galbūt žinot, tokie yra broliai Ortizai Lietuvoje. Jie yra įkūrę iki parduotuvių tinklo. Ir va dabar tiesiog šitas projektas, tai jiems, kaip sakyti, didelė smėlio dėžė, kuri niekada neatsipirks. Ir tiesiog jų padėka Vilniui, Lietuvai iš tą galimybę išplėtoti savo prekybos verslą. Ir jie visą teritoriją jie sutvarkė. Šiaip vienas iš tokių didžiausių, bent jau šiuo metu Vilniuje senamiestyje, tai yra tyrinėtų objektų, neskaitant Valdovų rūmų, tikriausiai pats didžiausias, gal dar prezidentūros teritorija pagal mastelius panašaus dydžio. Iš viso sklypo dydis yra beveik 1 hektaras, 0,8 hektaro, mes ištyrėm 6000 kvadratinių metrų, tai yra praktiškai beveik pilnai ištirtas visas sklypas. Toks Lietuvos archeologijai retas atvejis, kad taip galėjom tokį ilgą laiką su privačiais užsakovais, neskubėdami tirti tokią didelę kvadratūrą, be jokių ekskavatorių, su studentais, su savanoriais, kastuvai, mentelės, viskas kaip priklauso. Ir šiaip pats sklypas dar galima sakyti, kad jam pasisekė dėl užstatymų, nes ten buvęs pastatų ir esantis pastatų, 4 pastatų kompleksas, o didžiuliai kiemai, kuriuos Rytis ten jau prieš tai rodė, jie buvo neužstatyti. Tai ta archeologinė specifika, kad ir sluoksniai visi likę nesuardyti. Tai galima kalbėti nuo paties ankstyviausio laikotarpio, iki praktiškai 20 amžiaus pabaigos, eina švarūs, gražūs sluoksniai, kuriuos mes pilnai ir ištyrėme. Korpusai čia pažymėti raudonos spalva. 1, 2, 3 ir 4.
Pirmas korpusas visai su rūsiais, tai ten, aišku, nenori visi sluoksniai buvo suardyti. O antro ir trečio ir ketvirto korpuso pamatai nesiekė į žemę, ta prasme, kad pats vertingiausias atradimas buvo būtent po pamatais šios kirptuvės. Tai čia šiaip tiesiog tyrimų vaizdų šiek tiek, kad maždaug susidarytumėt įspūdį. Antrinant tyrimai kaip pagal objekto dydį, kad tai vienas didžiausių ištirtų objektų yra Lietuvoje. Palyginimas buvo su Žemutinė pilim ir su prezidentūra. Skirtumas tik tai tas, kad Žemutiniai pily ir prezidentūrai buvo archeologų komandos. Vieni kasė, kiti rašė, treti radinius tvarkė, ketvirti braižė ir taip toliau, o visą bokštą mes su Irma ištempėm dviese. Čia nesikiria. Na ir dar, sakykime, susilaukė objektas tokio visuomenės dėmesio, studentam paskaitos, moksleiviam paskaitos, bet objektas nebuvo viešinamas, nes tokia buvo žodinė sutartis su savininkais, jiems jokios reklamos nereikia. Žodinis susitarimas buvo savo akademinėje aplinkoje darykite absoliučiai ką jūs norite, mūsų tai neliečia. Bet jokios žiniasklaidos, jokios viešinimo dėl dviejų priežasčių, kad jie nenorėjo to, o antra priežastis buvo, kadangi kai radom savo didžiausią, sakykime, gyvenimo atradimą, labai nesinorėjo ryte atėjusių objektą surasti išknaisiotą juodų archeologų su ieškikliais ir taip toliau. Tas buvo žinoma tik tais siauram studentų ratui, nelabai siauram, plačiam ir siauram akademinės bendruomenės ratui. Jo, nes studentų tai turėjome ir iš Vilniaus universiteto, ir archeologijos katedros, buvo ir iš tuometinio dabartinio edukologijos universiteto irgi praėjo tikrai žmonių labai daug per tą objektą, jeigu reikėtų suskaičiuoti, kiek per visus tos keletą metų žmonių praėjo, tai nežinau, čia į salę netilptų, nes ir savanorių buvo, ir kolegų kasė, ir studentai praktiką atlikinėjo, paskui kai kurie ir savanoriauti likdavo, nes toks išskirtinis įdomus objektas. Praktika čia tikrai buvo labai gera ir net kaip juokiamės, kad nauja karta archeologų netgi užaugo, kurie praėjo tą bokšto mokyklą. Gatvė einant, koks ten jaunas žmogus pasisveikino, kažkaip turbūt bokštikas, nes jų buvo labai daug ir visur tiesiog atsimenam. Ir dar vienas, sakykime, pliusas viso to ilgamečio tyrinėjimo buvo tai paieškų kaita, sakykime, ir tų visų hipotezių iškeltų nuo jaunatvinio maksimalizmo, mes čia taip, mes čia tą, mes čia, mes dar ir tą padarysim ir tą padarysim, o laikui bėgant, gausėjant darbų ir medžiagos, susiaurinam visą tą iki geriau išnagrinėti vieną temą, bet jau išnagrinėti nuodugniai, išsikėlus savo tokius konkrečius tikslus ir uždavinius, negu imti plačiai, bet tik nuimti paviršių. Tos temos liks neišnagrinėti. Taip, tuo labiau, kad tą bokšto medžiagą jau iš karto pradėjom pristatinėti, dar vykdant tyrimus, nes 2006 metais mes jau pradėjom tos tyrimus, 2006-2007, paskui buvo pertrauka iki 2009 metų, tada be pertraukos iki 2011 metų, vėl grįžom 2012-2014 metais, žodžiu, tie tyrimų sezonai labai ilgi buvo ir visą tą laiką iš karto viešinom ir medžiagą kažkiek. Straipsniuose, pranešimuose, paskaitose įvairiuose visuomeniai, gidams irgi buvo nuolat pristatoma ta medžiaga ir tos hipotezės todėl ir keitėsi. Pirmi straipsniai dabar jau paskaičius gal kai kurie ir tokie naivoki atrodo, nes pasikeitė radiniai, nauji vis lindo. Archeologija, sakykime, nėra toks baigtinis mokslas kaip, nežinau, kokia fizika. Tu ten sukuri variklį ir yra arba jis veikia, arba jis neveikia. Archeologija tu gali padaryti atradimą, kol kas mes, sakykime, mėgaujamės tuo tokiu atradimu, bet tai čia yra laiko klausimas, kada atsiras kitas kažkoks paminklas, kuris visas mūsų hipotezes sudužys šipus. Gal nesklys. Gal nesitiks. Tai pradėjus, atradus pirmuosius radinius, aš visas tas džiaugsmo euforijai paskambinau kolegai Gintautui Vėliui, kuris tyrė Kernavės Kriveikiškio kapinyną ir pasakiau panašų bokštą. Sakau, va taip ir taip mes radom tą ir tą. Pirmoji reakcija buvo, ar aš nebūsiu, ką nors savo disertacijoje per daug prirašęs. Prasme, va, jau atsiradus bokštai Kernavė kaip ir antrą planą. Ta prasme, kad tai archeologija niekada nėra baigtinis procesas.
Čia irgi keli dar daugmaž įsivaizdavimai, kokie gyliai buvo, nes objektas didžiulis ir kadangi tie 2 kiemai, archeologinė situacija juose šiek tiek skyrėsi. Viršutinėme kieme, kuris buvo lygesnis, ten gyliai maždaug nuo 1,5 metro iki 2 metrų buvo, o apatinėme kieme net iki 7 metrų storio kultūrinis sluoksnis, nes ten ilgą laiką buvęs šlaitas link Vilniaus upės ir jis buvo užpiltas keliais metrais tiesiog jau 20 amžiui, nes ten 18 amžius veikia ligoninė. Ir tos visos atliekos, panašu, kad ligoninės atliekos buvo pilamos į tą esantį šlaitą, taip pamažu jis buvo lyginamas. Ir jau kai mes vykdėme tyrimus, tai tame viršutinėme sluoksnėje ten buvo visko, ir vaikiškų lovyčių, ir švirkštų, ir dar vaistų ampulių. Bet šiaip pats sluoksnis datuojamas nuo 15 amžiaus, o kas ten dar buvo ankstyvesnis, truputį kitoje skaidrėje. Šiaip sluoksniai labai turtingi iš tikrųjų radiniais. Turtingi radiniais, virš 30 000 radinių. Rytinėme kieme radom didžiulius sluoksnius su tokiais kokliais. Ir pirmoji asociacija buvo, kad tokie patys kokliai yra Žemutinės pilies sluoksnis, bet klausimas, kaip jie čia atsidūrė. Ir ar tai iš tikrųjų Žemutinės pilies, ir kolegė keramikė Elena Aleksejeva laimėjo kultūros tarybos stipendiją atkurti visus koklius iš Bokšto gatvės. Ir jinai juos palygino su Žemutinės pilies kokliais ir pasakė, kad kokliai yra spausti tą pačią matricą. Prasme, kad šitie kokliai iš tikrųjų yra iš Žemutinės pilies, tai mūsų tokia versija kilo, kad griaunant Žemutinę pilį, visos šiukšlės buvo vežamos į Bokšto gatvę, keliant šlaitą ir taip didinant senamiesčio teritoriją, nes tas septynis kiemas mūsų minėtas, tie sluoksniai 7 metrų. Tai rodo pirminis koks buvo status šlaitas minėto perkreitimo ir pilant visas šiukšlės, tas kiemas buvo aukštinamas ir taip pasiektas beveik horizontalus lygis. Iš įdomesnių radinių tai va šitą matrica koklio su vyčiu, dėja antros dalies fantazijų daug, bet realiai nežinom, kaip jinai galėjo baigtis. Čia dar yra auksinė grandinėlė iš Irmos to minėto didžiulio sluoksnio. Kai pamatėm studentais, jis ten laikė tą grandinėlę, atrodė kaip šiaulietiška bižuterija, iš plasmasė kažkokia. Grandinėlė maža ką. Nunešėm į muziejų, kitą dieną paskambino, 100 kažkiek gramų gryno aukso. Šiukšlynas. Ir čia pats išskirtiniausias mūsų radinys. Visoje šitoje raudono punktyro ir linija pažymėtas mūsų aptiktas kapinynas. Tikrai nežinojom, kad jisai bus toks ir tiek. Ir tokios apimtis 533 kapai. Datavimas, matot, yra 13 pabaiga, 15 amžiaus pirma pusė, tai sietume netgi su Traidenio laikais. Apačioj statistika pagal lytis ir pagal amžių. Matos. Bet esmė ta, kad individų iki 18 metų šitam kapinyne yra lygiai pusė. Rodo didelį vaikų, paauglių mirtingumą, tai yra susijęs su higiena, su gyvenimo sąlygom, su nekokybiška mityba ir taip toliau. Ir bent jau šiuo metu Vilniuje tai yra žinomas ankstyviausias laidojimo paminklas, 13 amžiaus pabaiga, 15 pradžia. Žinom, kad lietuviai pagonys tuo metu dar aišku daugiausiai praktikavo deginimą, o čia turim griautinius kapus, tai yra nedegintus inhumacija. Tai iš karto ir kilo klausimas, kas tokie čia palaidoti. Ir žinom, kad istoriniuose šaltiniuose 1383 metais yra minimas Civitas Rutenika arba Rusų miestas, būtent toje Vilniaus rytinėje dalyje. Ir mes taip ir susijėjome, kad čia greičiausiai turėjo būti laidoti pirmieji rusėnai, gal ir vietiniai jau pasikrikštė, priėmė būtent stačiatikybę. Ir visi laidosenos bruožai rodo, kad čia laidoti jau krikščionis, kadangi visa laidosena atitinka krikščioniškosios laidosenos tokius kaip ir standartus.
rytai vakarai, galva į vakarus, nedeginti, ant nugaros, rankos sudėtos ant krūtinės arba ant pilvo jau gali būti pasmukusios, įkapių praktiškai nėra, kas irgi būdinga krikščionių kapams. Na ir tokia gana tvarkinga laidosena, čia gal taip labai gerai nesimato, bet netgi kapų eilės matosi, šiek tiek jau išryškėja. Čia ypač ryškiai matosi viena eilė. Keliais aukštais laidota, tai kaip ir dabartinėse kapinėse, vieni virš kitų, galbūt šeimos nariai laidoti į tą pačią duobę, reiškia turėjo kažkoks žymėjimas būti, kad jau atskirtų, kur ta duobė. Mes tiesa kažkokių ženklų žemės paviršiuje, kažkokių tvorų neradome, bet tiesiog pagal patį, kai kurie kapai tiesiog matosi grinai, žmonės vienas virš kito turėjo būti palaidoti į tą pačią duobę. Tai irgi krikščioniška tradicija laidot vienas virš kito į tą pačią duobę, spėjom, kad ten giminaičiai. Kapinyno dydis nemažas ir kvadratūra apie 2,5 tūkstančio kvadratinių metrų ir praktiškai mes jį visą pilnai ir ištyrėme. Ištyrėme išskyrus šitą gabaliuką, kuris liko netirtas, bet spėjom, kad pagal šitos kapus, pagal šitą pabaigimą, kad riba turėtų būti čia, šitai vietoj, kur aš rodau, auga ta senamiesčio liepa, gamtos paminklas, jos kirsti tokiu būdu niekas neleido ir nenorėjo. Tai po ją liko netirti ir ten spėjom, kad ten gal galėtų būti, bet tai jau ateities kartom. Ir kaip Rytis minėjo, kad kažkas panašaus, tokio tipo kapinynas be Vilniaus Bokšto gatvės dar yra Kernavėje Kriveikiškio kapinynas, kur irgi laidoti nedeginti mirusiai, būtent datuojami panašių laikotarpių, tik tai ten šiek tiek anksčiau pabaiga. Pas mus jau pereina 15 amžiaus pradžią, o Kriveikiškė 14 amžiaus pabaiga, kai buvo sudeginta Kernavėje. 1390 iš istorinių šaltinių žinoma, kad atsitraukdami Kernavės gyventojai sudegino Kernavę ir po to jinai jau nebebuvo atstatyta. Nu ir visas tas kapinynas tai buvo gyvenimo iššūkis. Sakykime, susidūrėm pirmą kartą su tokia tyrimų apimtim, su tokiais mastais, po pastatais ir tas nuolatinis kompromisų ieškojimas tiek su statybininkais, tiek su užsakovais, tiek su pačiais savimi be abejo. Ir tas tyrimas, ta prasme, universitete tokių dalykų nemoko. Kaip vykdyti tokio masto tyrimus, nuolatinė improvizacija ir kompromisų ieškojimas. Šitie akmenys, jie keliavo iš kampo į kampą. Mes ištyrėm, čia yra pastato vidus, talpa. Ištyrėm maksimaliai, kiek galime ištirti, tos kapus išimam, tada visus tos akmenys sudenam į kitą pusę ir ieškom kas po tais akmenių. Toks nuolatinis, nesustojantis procesas. Ta prasme, tai yra visiškai neįkainojama patirtis tiek, kaip vykdyti tokio masto tyrimus, kaip organizuoti tokio masto tyrimus ir visas tai pravertė ne tik rašant disertacijai, bet ir pačiam tolimesniam gyvenimui. Čia dar keletas skaidrių, čia rytinės kiemas. Nes dar tas bokšto irgi sudėtingumas, kad kapinynas baigtas naudoti 15 amžiaus pradžioje ir maždaug po 50 metų jau ten prasidėjo naujas gyvenimas. Kita jau banga, kai jau, sakykime, kapinyno gal buvimo vieta jau primiršta ir pradėta tiesiog gyventi virš kapų. Natūralu, viduramžiais taip ir būdavo. Atsirado užstatymas ir įvairūs pamatai ir atrodo, kad ta prieš tai buvusi skaidrė, kad vos ne kartais kildavo žmonėm klausimas, tai ką čia laidota patalpos viduje, o čia iš tikrųjų kapinynas yra ankstyvesnis, o jau užstatymas yra vėlyvesnis, prasideda jau 16 amžiuje ir tiesiog gaunasi, kad tarsi kapai viduje. Ir patys tie tyrimai, kadangi ir žiemą vasarą dirbom, tai aišku tekdavo ir ten, jeigu sninga, jeigu lietus, ir dengti visą tą perkasą. Stengiamės, aišku, žiemą tirti tik tai patalpų viduje, nes ta archeologinė specifika tiesiog negalima tirti, jeigu gruntas įšalęs. Susiplanuoja tyrimus metam į priekį taip, kad vasarą prie plus 30 kasam lauke, žiemą prie minus 30 kasam viduj, nes čia žemė pati iš savęs neatiduoda šilumą ir per žiemą patalpos tas kultūrinis sluoksnis neužšaldavo ir vykdavo tie nuolatiniai darbai. Paskiau
11-12 metais prasidėjo jau, jie atėjo statybininkai ir jie pradėjo paruošiamuosius statybos darbus, tai yra pamatų tvirtinimas. Iškasamas po pamatų šurfas ir liejamas ten betonas. Aišku, po pamatais kapų irgi buvo begalės, tai kai kuriais atvejais kapus tekdavo preparuoti, fiksuoti per 3 kartus maždaug. Pradeda nuo kojų, užfiksuojam kojas išimam, užliejamas betonas, 2 dienas laukiam. Tada eina nuo kojų iki krūtinkaulio, sakykim, tą dalį. Užfiksuojam, užpaišom, fotografuojam, išimam, liejamas betonas. Vėl 2 dienas laukiam ir tada jau pabaigiam. Tokiu principu, ypač centrinėje kapinyno dalyje, ir keliavom tvirtindami visus pamatus. Gal dabar greit prabėgsim tiesiog trumpai informaciją apie patį kapinyną, ką mes ten įdomesnio tokio radome. Šitą skaidrę dar trumpam stabtelsiu. Kapinynas pasižymė kapų su akmenimis gausa versijų begalės. Kodėl šitie akmenys? Nes Kernavės tyrėjų nuomonė, tai Luchtano ir Vėliaus, kad akmenimis apdėti yra jotvingiški kapinynai ir jie sieja pagal radinius Kernavę su jotvingišku elementu. Bet Kernavėje nėra nei vieno kapo, kuris yra apdėtas akmenimis. Bokšto gatvėje pilna, tai tokia versija, kad labai akmeningas įžemis yra, į kurį buvo įkasti kapai, tiesiog tos akmenys iškasa duobę, palaido ir sudedant viršaus. Bet to kitas dalykas, kad viduramžiais apskritai ir kitų užsienio šalyse, vakarų Europoje akmenys dažnai kapuose irgi yra randami kaip kapo konstrukcijos dalis. Kadangi dažnai naudoti ne karstai dar tuo laikotarpiu, o tik tai medinės lentos, kurios kažkokiais vinimis net nebuvo sutvirtintos, tai akmenys naudoti parėmimui, atrėmimui, kažkokiam prilaikymui. Ir be to, jau kaip minėjom, kad galėjo būti kažkokie ženklai paviršiuje, turėjo žymėti kapų ribas. Tai galbūt tie akmenys savo laiku buvo aukščiau ir paskui dalis jų tiesiog pasėdo žemiau ir atsidūrė jau tiesiog virš pačių kapų. Nes kai kurie akmenys ir buvo tiesiog vos ne ant pačių kaulų rasti, o kiti gerokai aukščiau, keliasdešimt centimetrų netgi virš. Vienintelis kapas pilnai apdėtas akmenimis, tai yra čia su kryžiuotomis kojomis, jis gražiai apdėtas akmenimi ir galvūgalyje tašytas trikampio formos akmuo, bandėm kažkokius įrašus įžiūrėti, bet visiškai nieko. Ir yra keli kūdikių kapeliai, taigi su 4 akmenimis kampuose, matyt, prilaikė tą irmus įvardintą medinę konstrukciją. Nemaža dalis kūdikių yra palaidoti būtent tokių palengvų miego pozą. Tokia poza yra žinoma nuo akmens amžiaus. Būtent vaikų kapuose tai siejama, kad, sakykime, sumažinti artimųjų skausmą, laidojant kūdikėlius, kaip užmiega ir užmiega. Tokia versija šitos laidosenos. Daugiau yra tokių kapų, kurios galima gal pavadinti tokiais netradicinė laidosena, kažko iškrenta iš visų kapų konteksto, bet vėlgi tai būdinga visiems tiek vakarų, tiek rytų Europos krikščioniškiams kapinynams, kad pasitaiko kažkokių nukrypimų nuo normos. Tai pavyzdžiui, čia yra vienas kapas, kur mirusysis palaidotas sulenkta viena koja pilnai per sulenkta, o kita palenkta šiek tiek. Ir atlikus antropologinius tyrimus, antropologai pasakė, kad čia palaidotas neįgalus asmuo, pas stuburo, visų pavadinimų. Vienu žodžiu, jisai buvo sunkiai vaikštantis ir ištiestom kojom jo matyti tiesiog neišėjo palaidoti. Kartais tas išskirtinumas atsiranda tiesiog dėl labai objektyvių priežasčių ir nereikia bandyti kažkokios labai didelės simbolikos rasti. Ir moteriškė palaidota ant pilvo. Vienintelė iškrendanti iš viso kapinyno konteksto, bet ne tik dėl savo laidosenos, o dėl to, kad tai yra 16 amžius. Jau pabaigus kapinyno naudojimą, dar buvo laidojama. Tiesa, kodėl tai palaidota, iki šiol mes negalime atsakyti, nes versijų yra begalės. Ar įstumta, ar už kažkokios nuodėmės, ragana, maža ką, bet tas išskirtinumas, kad būtent 16 amžiuje šitoj vietoj, tai galvojam, kad dar žmonių atmintyje kažkokios tai
prisiminimai buvo apie čia veikusį kapinyną. Nu ir smagiausia dalis tai įkapės. Jų yra labai nedaug. Jeigu vaikščiosit Vilniui Bokšto gatve, pro Bastėją praeisit, užeikite, ten veikia paroda. Šitų visų radinių, jinai sausio 25 atidarė. Jų yra labai nedaug, bet jos yra labai kokybiškos, gražios, vietoj kai kurios net unikalios. Jeigu imti procentais, tai Bokšto gatvės kapinyne viso labo tik 10% kapų yra su įkapėmis, palyginimui Kernavėj pusė, o vėlyvesniam Latako gatvės kapinyne po dabartinių Dailės akademijos bendrabučio tik 6,6% kapų su įkapėmis. Įkapių pasitaiko ir periferiniuose kapinynuose Lietuvose, bet jau po 1387 metų krikšto. Bet tai tas įkapių negausumas irgi yra labai būtent susijęs su krikščionybė, nes krikščionybė ir būdingas jau kažkokių specialių įkapių nebedėjimas, tai nebėra nei ginklų, nei darbo įrankių, kažkokių būties įrankių. Lieka tik tai papuošalai, aprangos detalės, žodžiu, tai, kas buvo nešiojama. Ir čia dabar matot mūsų rastą patį turtingiausią kapą. 114. Paauglės mergaitės kapas. Dar vienas įdomus momentas yra, čia tiesa nesimato, bet maždaug šitą vietą baigėsi skaidrė. Virš kapo buvo šiluminė trasa, tai toks betoninis lovys, 2 vamzdžiai, jis uždengtas betonu. Ir 2005 metais, maždaug toje pačioje vietoje, kolegos darė žvalgomuosius tyrimus, užtaikė ant tos šiluminės trasos ir giliau nekasė. Dar tuo metu kapinynas dar viso to savo visų paslapčių. Žodžiu, tą kapą paliko mums. Jo. Ir taip mes rasdavom apgalius, čia pats pirmasis mūsų aptiktas kapas. Apgalius dažniausiai buvo prilipęs jau prie kaukolės, ir čia dar matom tokie karolius ant smilkinius. Vienas vienai pusė, kitas kitoje. Ta apgalio plokštelės. Ir visa ta procedūra imi su visų žemių blokų kaukolę, dedi į dėžę ir iš karto veži į Nacionalinio muziejaus restauravimo skyrių. Ir ten tas restauravimas irgi užtruko 14. Ir jau prieš tai jau ir lauko sąlygomis muziejus duodavo specialaus tirpalo, kuriuo reikdavo tiesiog sutepti visus tos radinius, kad jie tiesiog nesubirėtų bevežant, kad tiesiog tvirčiau laikytųsi. Tas pirminis konservavimas lauko sąlygomis jau iš karto irgi turėjo. Čia keli jau restauruotų apgalių pavyzdžiai. Didžioji dalis jų yra sidabriniai, auksuoti aukso folija iš abiejų pusių, taip pat ir iš 2 dalių, viršų 5-kampės plokštelės, 4-kampės yra iš skirtingų plokštelių. Paskui yra tokie, šitas apgalis išsiuvinėti biserių. Šitas apgalis išsiskiria savo dydžiu, labai didelės plokštelės, tokių analogijų nepavyko rasti. Kaip ir nepavyko rasti analogijų šitiem apgaliui, tokios heraldinės lelijos forma pasibaigė viduj perlamutro likučiai, irgi iš 2 dalių, viršuj tokios, apačioje tokios plokštelės. Dar vienas pavyzdys apgalvių. Nes apgalviai ir žiedai, 2 gausiausios radinių grupės. Ir aišku, moterų kapuose. Jo, moterų kapuose ir daugiausia apgalvių yra aptikta Kernavėj. Kernavėj ir Vilnius, 2 miesto kapinynai, kuriuose aptikti kokybiški apgalviai. Čia kita radinių grupė yra daugiakaroliai antsmelkiniai, tai yra nesiginčijama dėl jo kilmės, tai yra slavų moterų papuošalas, būtent slavės, o tokios pirmosios pradėjo nešioti. Tarsi patvirtintų mūsų tą pirminę hipotezę, kad vis dėlto čia yra stačiatikiai. Kita radinių grupė, dar vienas auskariukas, jisai lygiai toks pat yra aptiktas Kernavėj. Ir pagal mūsų duomenis, būtent tokia drakono galva, o tokio tipo auskarai yra atkeliavę iš Aukso Ordos, tai Aukso Ordos mada. Kokia mados kelionė nuo totorių mongolų iki Pabaltijo. Na ir kaklo vėrinių, bet tai čia, sakykime, šitas kaklo vėrinys, tai yra restauratorių tokia biški fantazija.
Nes kai mes randam va tokį kapo vėrinį, jisai krūtinės srity būna visas išbarstytas. Jisai nėra va tokios formos, tai va pagal žvambučius ir romeo plokšteles restauratorė pagalvojo, galėtų būti maždaug tai. Nes faktas, kad buvo kelios eilės, bent kaip čia ir parodyta, kad 4 eilės, bet kaip tiksliai ten viskas buvo įsidėstę, čia jau lieka šiek tiek fantazija. Gausiausia, aišku, grupė yra žiedai, daugiausiai tai jų yra pinta priekinė dalim, keli pavyzdžiai. Ir jie buvo 13-14 amžių labiausiai paplitę būtent ir didžiulė teritorija, nuo Slavų kraštų iki Pabaltijo. Ir unikaliausia tai yra šitie grupė žiedų, yra tuščia viduriai su stiklo akimis ir jų ta omegos formos toks išpinta, tarsi tuščia vidurė dėžutė. Tokių žiedų yra vėlgi aptikta tik 2 kapinynuose. Tai yra Vilnius, Kernavė, vienas yra Jotvingių kraštuose, vienas yra Alšėnuose ir vienas yra Bizantijoj. Tai spėjam, kad visas tas vėlgi šitie žiedai yra tarsi toks lokalus Lietuvos variantas, bet ta gamybos technologija, ta mada atėjo per Kijevo Rusią, per Jotvingių kraštus, per Haličką malūnį iki Lietuvos. Ir čia jau nusėdo kaip lokalus variantas, o tas žiedas viršui. Mes, tiksliau ne mes, o kolega Vėlius pavadino žiedų valdovu, nes tuo metu tas filmas buvo, nes jis yra sidabrinis, amalgamos būdu visas auksuotas, pats pačiausias. Šitas žiedukas išsiskiria tuom, kad šonas jo yra ne omega formos, kaip šitas, o yra išpintas. Pradžioje galvojame, kad tai yra graverio darbas tiesiog. Metalo gabalas išgraviravo, pasirodo išpintas. Ir toks juvelyras, gal girdėjote, Evaldas Babenskas, kuris atkūrinėja tokius papuošalus, jam tą pinutę pavyko padaryti tik tais iš 2 karto. Jisai buvo nuėjęs į muziejus, jis žiūrėjo, matavo, padarė 1 kartą, nepavyko, tada suprato visą tą technologiją, visą procedūrą ir jam pavyko padaryti tą žiedą. Žodžiu, ta technologija tikrai buvo gana sudėtinga ir faktas, kad šiaip kapinynas yra tarsi eilinių miestiečių, atspindi eilinę miestiečių bendruomenę, bet tarp jų, aišku, turėjo būti ir labiau pasiturinčių žmonių, kurie galėjo sau leisti štai tokias prabangias, geros kokybės tikrai įkapes. Dar keli žiedukai, išskirtinis yra šitas. Svastika Baltasanavės fonė, tokį mes turim. 3 bokšto gatvėje, žemutiniai pily yra panašus žiedas. Na ir įdomiausias toks radinys, itin retas, sakykime, tai yra Enkolpionas. Tai jeigu nežinot, kas tai yra kryžius relikvijorius, jis buvo tarsi iš 2 dalių toks svarstomas ir viduj būdavo kokia nors švento relikvija, piligrimai tokius nešiodavo ir taip toliau. Bet toks radinys, jisai yra itin retas miestų kultūriniuose sluoksniuose. Dažniausiai jisai yra randamas lobėse. Pagal analogijas šitas viršutinė Enkolpiono dalis, tai yra 12 amžius, jisai lietas Kijevo malūne. Žodžiu, galėjo būti kažkoks šeimos paveldas, palikimas ir atkeliavo jau į 13-14 amžiaus. Čia yra ilgo grojimo radinys, sakykime, jisai nėra, kad vienas žmogus jį panešioja ir viskas galėjo būti perduodamas iš kartos į kartą ir tos tikrosios įkapės, tai yra simboliniai raktai ir žuvariniai rakteliai, kurie realiai jokios nepritaikyti jokiai spynai, jokiam atidarimui. Raktino nuo rojaus vartų. Versija, kad dedama į kapą, kad atsirakintų vartus, rojaus vartus. Šiek tiek istorinė dalis, nes... Kas iš to? Taip, 13 amžiaus pabaiga, 15 pradžia, sudėtingiausias laikotarpis, kai praktiškai beveik nėra rašytinių šaltinių. Arba tie patys kalba daugiau apie elitą, kažkokius politinius įvykius, apie tą tokį kasdienį gyvenimą žinom dėja, bet labai labai mažai.
Ir būtent čia jau archeologinė medžiaga suteikia nemažai žinių apie ankstyvąjį Vilnių, tuo labiau, kad Vilniaus senamiestis yra tikrai labai plačiai ištyrinėtas, nors ir tyrimo kokybė skiriasi, yra ir tik tai, kad tik šurfai kasami, yra ir didžiuliai plotai ištirti, bet medžiaga labai gausi ir jinai leidžia, sakykime, kelti jau kažkokias tokias teorijas apie viso to ankstyvojo Vilniaus raidą. Kaip žinom, iš tų negausių šaltinių, kad Vilniuje gyveno kelios religijos nuo pat miestų kūrimosi pradžios, tai yra, aišku, be abejo vietiniai pagonys, kunigaikščiai pagonys irgi buvo, bet taip pat buvo ir krikščionių, tai ir stačiatikių, ir katalikų. 5 numeriu yra pažymėta Civitas, tas Rusėnų miestas, kurio praktiškai centrinėje dalyje yra tas mūsų tirtas kapinynas. 6 numeriu pažymėtas Vokiečių miestas, tai yra katalikų apgyvendinta Vilniaus miesto dalis. Tiesa, šitoje vietoje katalikai pradėjo kurtis jau tik tai 14 amžiaus pabaigoje, maždaug nuo 80-mečio, o patys pirmieji katalikai panašu, kad kūrėsi Gedimino kalno pietvakarinėje papėdėje, tai yra 3 numeris. Nes ir Gedimino laiškuose, kaip žinome, yra tie kvietimai vakariečiams vykti į sostinę Vilnių. Tai tiesa, tas atvykėlių skaičius katalikų tikriausiai iš pradžių nebuvo labai didelis Gedimino valdymo laikotarpiu, nes žinom, kad ir karai dar su ordinu tebevyko ir katalikai gal, juos reikėjo kviesti į Vilnių. Stačiatikiai, jie buvo didžiųjų kunigaikščių pavaldiniai, todėl kad nemaža dalis tų rusėniškų žemių ji buvo pavaldi LDK, tai tokia pati sudėtinė dalis tiesiog. Tie žmonės galbūt išpažino kitą religiją, kalbėjo kitą kalbą, bet jie buvo tokie patys kunigaikščių pavaldiniai. Ir kaip ir tokia tai yra tarsi nuomonė, kad Vilnius buvo labai tolerantiškas miestas. Kaip matom, iš tikrųjų, tilpo ir pagonys, ir krikščionys, ir kažkokių tokių didesnių susidūrimų nėra užfiksuota, kad kažkokie konfliktai būtų tarp jų vykę. Tarpusavį ir kalbam, kad Vilnius yra pastatytas ant tų 3 pamatinių, ant 3 banginių, sakykime, tai yra katalikybės, stačiatikybės ir pagonybės, ant tų 3 atskirų Vilniaus dalių, kurias jas visas uždarė 16 amžiaus pradžioje pastatyta Vilniaus gynybinė siena. Tas senamiestis įgavo tokį pavydalą, koks jis yra. Bet čia, aišku, reikia įvertinti Lietuvos didžiųjų kunigaikščių sugebėjimus, politiką, toliaregiškumą, kad taip suprasdami atvykėlių reikšmę bet kuriam besikuriančiam miestui, jie ir pageidavo panašu, kad tų atvykėlių Vilniuje ir išnaudojo įvairias jų geriausias savybės. Žinoma, kad krikščionys atsineždavo su savimi įvairius amatus, savo kažkokias žinias, savo dirbinius, savo medžiagą. Kviečiami buvo šitie krikščionys, ne krikštui, ne dėl kristianizacijos. Ne dėl kristianizacijos, o grynai kelti krašto, miesto ekonominį lygį. Čia truputį pasigyrimas prasidės. Sunkiausia tyrinėjimų dalis, pasirodo, buvo ne patys tyrimai, disertacija. Aš įstojau 8-ais ir 10. Kai aš įstojau, tyrimai dar nebuvo taip įsibėgėję, darysim. O Irma jau įstojo 10 metais, kai tyrimai jau buvo įgavę pagreitį, tai savižudybė, bet viskas gerai baigėsi. Ir per tuos tyrimo metus, ta prasme, tyrimo rašymo metus, nežinau, tiek viskas persipynė, bent jau man asmeniškai buvo visko, netgi iki minčių, ką man to reikia, aš to vis tiek nepadarysiu, gal čia paimti akademinės atostogas ir taip toliau, bet ačiū Dievui, kolegos paprotino, jokių būdų neimk akademinių atostogų, nieko tu nepadarysi, tik nusikelsi dar 1 metams, o tada pradėti rašyti bus dar sunkiau, taip pat sukandė dantis ir varai. Tie keli sezonai buvo, aš rašiau, Irma šokinėjo po duobės, kaip mes vaizdžiai sakom, ten studentus prižiūrėti, fiksuoti. Paskiau baigėsi mano rašymas, tada Irma rašė Bokšto gatvėje, o aš šokinėjau po duobės, o taip vienas kitą paspardydami ir patemdami. Čia gal reikia dar iš karto pasakyti, kad ryčio tema buvo apie stačiatikius ankstyvajame Vilniuje, mano apie katalikus ankstyvajame Vilniuje, taigi, sakykime, tokios susišaukiančios temos. Viena kitą papildančios.
vat, ir tas disertacijos rašymas, tai sakau, va, toks, nu, kaip iššūkis. Nu, ir va, ta bokšto patirtis su visų teorijų iškėlimu irgi disertacija atrodė, aš tą padarysiu, paskui nereikia. Susisiaurint temą maksimaliai, bet jie jau išnarpliot ta prasme, visiškai populiariai. Čia galima paminėti mūsų tuometinį skyriaus viršininką Gediminą Vaitkevičių, kuriam abu tikriausiai esam labai dėkingi už pagalbą, moralinį palaikymą viso rašymo metu, nes viena iš jo minčių ir buvo, kad yra du variantai, kaip galima rašyti. Arba paimti kažkokią labai didelę gausią medžiagą ir pabandyti ją paviršiumi prabėgti. Ir gaunasi vienokia disertacija. Arba galima paimti kažkokią siaurą konkrečią temą ir ją kuo giliau iš visų pusių išnagrinėti. Tai mes pasirinkom tą antrąjį variantą, kad geriau imti kažkokią konkrečią temą ir ją kaip tik įmanoma plačiau visą išnagrinėti visokiais būdais. Ir paskui tą patį darėme su Bokšto kapinynu. Ir niekada nereikia bijoti savo uždavinėti žudančio klausimo, kas iš to. Kad aš padarysiu tokią tai temą, ir pagrindinis klausimas, kas iš to. Ką aš to parodysiu, ką aš to noriu parodyti ir taip toliau. Ir tas nuolatinis savęs klausinėjimas padeda, kaip sakyt, užaugina šarvą ir nebijai judėti toliau į priekį su visom moksliniam savo hipotezėm ir teorijom. Čia dar šiek tiek apie Bokšto ataskaitas. Ta prasme, mano asmeninė tokia nuomonė, visada sakiau ir sakysiu ir tvirtinsiu du pagrindinius dalykus. Nu, toks gyvenimo kredas, kad visi dideli darbai daromi tyliai. Ir antras dalykas, kad visas tas nematomas, to pačiu ir jūsų doktorantų darbas, kasdienis, alinantis, jisai atsipirks. Anksčiau ir vėliau jisai būtinai atsipirktų, kad čia kito varianto nėra. Tiesa, kartais tenka ilgokai palaukti. Nu, bet taip. Vat ir čia po pabaigus tyrimus ir apsigynus disertacijas sudėliojom tokius prioritetus, kad sąstatas nebėgtų prieš traukinį, reikia daryti viską tvarkingai. Pirma didžiulis darbas, kuris laukia, tai parašyti ataskaitą, vat būtent už tą 9-11 metų sezoną, ten buvo mano leidimas tyrimams, o 12-14 Irmai vadovavo, jos leidimas buvo. Ir va čia nežinau, jau prieš 18 metų šitus tyrimus. Kaip atrodė parengtos ataskaitos, nes dažnai įsivaizduojama, kad archeologų darbas tai yra tik tai tas buvimas konkrečiai objekte, tas šokinėjimas po duobes, bet iš tikrųjų didžioji darbo dalis yra jau paskui grįžus prie kompiuterio, brėžiniai, radinių tvarkymas, visų tų sluoksnių aprašymas. Taip atrodo ataskaita. Čia vienas tomas, štai mažai keliavo į kultūros vertybių departamentą. Ir kaip jau minėjau, kad ilgas ir tas nuobodus darbas atsiperka, ir prasme, kaip mes buvom sėdėjom bokšte, mes net nežinojom, buvom prapuolę tuo metu? Jo, buvom prapuolę, nežinojom, kas darosi, ir vat jau parašius ataskaitas ir bokšte jau prasidėjo, sakykime, pripažinimas akademinės bendruomenės, čia yra iš berods 20 metų instituto zoominis susitikimas, kadangi tuo metu karantinas buvo ir vat jau pradėjo pastebėti ir sakykime, instituto šitą bendruomenę ir vat, sakykime, finalinis, bet ne paskutinis. Tikėkimės, jeigu galim pasakyti, akcentas šito bokšto tyrimų, tai yra monografija, kurią mes jau buvom sumąstę parašyti dar tyrinėdami bokštą, kaip sakykime, tokia moralinė skola, nes Lietuvos archeologijos problema, aš porą metų dirbau mokslinio archeologijos komisijai, problema yra ta, kad yra labai daug kasančių ir labai mažai rašančių. Ta prasme, visi archeologai, didžioji dalis archeologų, sakykime, tokį iškasų objektą ir parašo puslapio straipsnelį ATL-ose, tai yra archeologiniai tyrinėjimai Lietuvoje. Trumpa informacija, bet kažko tai platesnio, kažką išsamesnio, to viso nepadaro ir vat, kai mes parašėm vargais negalais šitą monografiją,
toks, sakykime, vėlgi nesigiriant, tai buvo šioks toks įvykis Lietuvos archeologijai, nes tokio masto ištyrinėtų paminklų ir kad jisai sugultų į monografiją yra labai retai. Šiuo metu Lietuvoje pasitaiko, daugumą tai yra straipsniai informaciniai kažkokie. Nes tie archeologiniai tyrimai, lauko visi tie tyrimai jie iš tikrųjų labai įtraukia ir tiesiog nebelieka jėgų dažnai rašyti tiesiog. Ir čia mus gal gelbėjo tai, kad vis dėlto dirbame institute, kuris moka už tai, kad rašytume. Todėl turėjome visas sąlygas, pabaigę objektą, tiesiog jau jokių kitų naujų nebeimti, o jau atsidėti grinai rašymui. O tas rašymas irgi, kaip Rytis ir sakė, tos pirminės idėjos keitėsi ir iš tikrųjų labai gerai, kad nepuolėme rašyti iš karto tik pradėję tyrimus. Nes šita knyga yra jau galutinis, bent jau šiame etape baigtinis variantas, galutinė visa jau susisteminta medžiaga, kuri irgi keitėsi, net, pavyzdžiui, antropologiniai tyrimai. Žinoma, juos darėme ne mes patys, o Vilniaus universiteto antropologai visus tos tyrimus darė, bet vėlgi, rašant knygą, medžiaga buvo dar kartą naujai peržiūrėta ir atsirado visokių netitikimų, jeigu prieš tai buvo sakyta, kad moteris, paaiškėjo, kad iš tikrųjų ten vyras, patikslinus jau visus tus duomenis, ir statistika visai šiek tiek keitėsi. Be to ir tyrimų daugiau visokių atlikom, radiokarbono tyrimus, chronologijos patikslinimui, izotopų stabiliųjų tyrimus, kurie mitybą parodo žmonių. Tai visą tą medžiagą galėjom jau galutinai apibendrinti šioje monografijoje. Tai buvo visokių kliurkų, taip vadinamų, kad jau praktiškai sumaketavus visą knygą, pasitikrinam antropologinius duomenis, nėra vieno kapo. Numeris, tiesiog dingęs, apie jį jokios informacijos nėra. Tada skambinė antropologam, jie pakelia visus duomenis, jo atsirado. Toks teko daryti išnašą, kad tyrimo eigoje atsirado vienas toks kapas, kuris nepakliuvęs visą bendrą statistiką. Prasme, kad toks didžiulis kiekis informacijos ir medžiagos ir tiesiog fiziškai sunku buvo jį suvaldyti. Dar, nors ir pačią knygą skaitėme, aš nežinau, panetmintinai. Su pandeminiu laikotarpiu. Vis tiek praleidom ir išnašas kai kurias. Yra tokių niuansų, bet tai, manau, skaitytojai atleis. Ir po vis pasirodžius knygoje, aišku, ją taikėm į knygų mugę, bet dėl pandemijos knygų mugė neįvyko ir prasidėjo toks, sakykime, kažkiek malonus, bet ne ką lengvas darbas, tai knygų viešinimas, o čia toks pristatymas vyko pačiam Bokšto sklype, toj Bokšto teritorijoje, čia vienas iš tų savininkų brolių. Laimė per visus tyrimo metus pavyko nesusipykti labai smarkiai ir su užsakovais, nors būta visko, bet, sakykime, santykiai galų gale vis tiek liko geri, nes kartais gal mes kažkokių nuolaidų padarydavom, kartais jie kažkokių nuolaidų tiesiog visur. Vėlgi, kompromisų ieškojimas, nes jų suvokimu jie moka tikrai nemažus pinigus už tos tyrimus, kaip čia mes drįstam stabdyti darbus. Tai mes jums sakom, jūs mokat, kad mes kokybiškai atliktume savo darbą, o kokybė reikalauja laiko. Tai yra toks pastovi trintis, kad kadangi pakvietė į to objekto atidarymą. Tai matyti viskas gerai. Ir dar, sakykime, viena moralinė ta skola šitam tyrimui, tai yra Bokšto parodos atidarymas. Čia viršutinės skaidrės iš parodos atidarymo. Ir vėlgi, pirminėme etape norėjom parodą, kad muziejus padarytų skirtą visam Bokštui, bet vėlgi apsiribojom tiktais kapinynu ir, aišku, simbolinė parodos atidarymo data sausio 25 dieną šių metų per Vilniaus gimtadienį. Ir didžiausias komplimentas, valdžios atstovai mūsų, buvo didžiausią komplimentą išgirdome iš mūsų instituto direktoriaus lūpų, nes mes atėjome dirbti, kai jis buvo tai pirmoji kadencija, paskui pasikeitė, dabar vėl direktorius Nikžentaitis ir jo didžiausias komplimentas buvo, sako, kad jam archeologai tai kurmi ir duobkasiai, ne žmonės. Bet su šitais tyrimais, su šitą monografiją mes pagaliau tapome tikrais archeologais. Iš tokio žmogaus išgirsti tokį komplimentą. Savo darbas. Savo darbas padarytas. Ir aišku, dar vienas alinantis
etapas, kai nuskambėjo žiniasklaidoje pranešimai apie šitą parodą, prasidėjo visokie interviu, bet aišku, žinant Lietuvos žiniasklaidą, sensacijų vaikymasi, sustabdė milijoninius tyrimus, supurtė Vilniaus istoriją, tokie baisus pavadinimai. Ir bandant pasakyti, kad gal kažkaip pakeiskime, buvo atsakymas ne, bet reikia pritraukti visuomenę ir turi būti kažkokie skambus baisus pavadinimai. Nes su žiniasklaida patirčių turėjom visokiausių, ne visada jos tokios buvo geras. Taip vienas toks momentas, kad tyrinėjom Rotušės aikštę. Radom pamatėlius ir ten buvo prekybos eilės. Kaip kioskų. Tai kaip kioskų tokios pamatėlių eilės ir ten buvo krūva krautuvėlių visokių. Ir atėjo iš Lietuvos ryto, gal ką tik baigusi žurnalistiką žurnalistai, mes įdavėm interviu viską ir paskui skaitom Lietuvos ryte reportažą apie tyrimus, kad šitoj vietoj archeologai rado Druskos pirklių namą, viskas tvarkoj, laiptinė, prie kurios stovėjo pirkėjų eilės. Kokios pirkėjų eilės, kas per nesąmonę skambinėjai, tai jūs pats taip sakė. Ta prasme, aš sakiau prekybos eilės, tai koks skirtumas. Todėl vėlgi jums pasiūlymas, kai bendrausi su žiniasklaida, jeigu tai bus rašytinė, visada prašykit, kad jums duotų paskaityti, ką jūs pasakėte. Nes ne visada tai sutampa. Taip, jo, neva pasakėt, nes ne visada tai sutampa, ką jūs pasakėt ir ką jūs parašėte. Ir aišku, net ir filmuojant, kaip visada būna iškarpoma ir kartais irgi šiek tiek nuskamba kažkaip ne visai. Išimama iš konteksto. Vat atėjo iš Lietuvos ryto, iš LRT žurnalistai. Tai pasako kaip draugams prie butelio. Nematau nei butelio, nei draugų, negaliu aš tai. O tuo tarpu iš radijo žurnalistai, iškart kitas reikalas, kai ateina žmogus tikrai pasiruošęs, užduoda labai konkrečius klausimus ir tada yra ir vienas malonumas pasakoti, kai tiesiog matai, kad žmogus pats išmano ir jis ruošiasi tam. Taip, o ne taip ateina, dabar ant bangos yra bokštas, ką nors sakyk. Ir paskutinis šitos epopėjos akcentas tai buvo kiekvienais metais Lietuvos archeologijos draugija renka metų archeologus. Pagaliau ir mūsų netgi draugija mus pastebėjo ir vertino, kad Sigma gavo metų apdovanojimą už bokšto tyrimus, publikavimą ir sklaidą. Bet tai kaip jau čia turbūt nuskambėjo ne kartą, kad tai nėra, sakykime, ta knyga, paroda, čia kažkoks baigtinis rezultatas. Ateityje galvojam vėl teikti projektus mokslo taryba, antropologinės medžiagos tyrimo. 2-4 metų vaikų kapuose kryželį. Ir sagutės daugiau kaip ne. Sagutė tai turbūt apsiaustėlis kažkoks susiktas, o tai yra kryželį. Jų, aišku, tų kryželių yra keli, bet jie visi būtent... Gintarinis kryželis būtent irgi vaiko kapelės. O pavyzdžiui, smurtinių mirčių ženklų daug rado? Nedaug. Ar yra daryti, aš atsiprašau, neskaičiau knygos, ar yra daryti tyrimai apie mirčių priežastis? Yra visos lygos, viskas antropologų padaryta, kiekvieno individualiai kapo. Smurtinių keletas yra, bet nedaug. 3. Vyriausiam buvo berods 25 metai ir jų kaukolės, čia dėjom knygų yra, kaip pasak profesoriaus Jankausko, sušinkuoti kaip kopūstus. Kestinės daug žaizdas nuvežė šitiem kriminalistam ir jie visus tos kirtimo žymės pažymėjo viską. O viena studentė parašė magistrinį darbą, kad visos būtent padarytos kalavijų, ne kažkokių kirvių, ne dar kažką, būtent kalavijo kirstinės žaizdos. Visos kitos, visi kiti požymiai rodo, kad tai nebuvo kariai, nes kariam yra būdingi visokie lūžiai, blogai sugiję lūžiai, dar kažkokios traumos. O čia eiliniai miestiečiai. Bet daugiau tokių smurtinių, kad daugiau yra tiesiog tos vyraujančios lygos ir aišku tradiciškai ten sąnariai, visokie išvaržos, anemija praktiškai vaikui ten kas antram tikriausiai, jeigu netankiau. Itin prasta dantų būklė, nes valgė grūdinės kultūros pagrindė košės su tokį grubų maistą.
Ir dantų ne. Yra tokių atvejų, kad viena tokia etaloninis pavyzdys, kad viena moteris suaugusi, gal virš 40 metų yra rasta, visi dantis prarasti dar esant gyvai. Tiesiog tas žandikaulis, neįdėjo nuotraukos, bet atrodo taip tikrai baisokai tiesiog. Ir daug tokių atvejų, kad ten 17 dantų žmogus neturi. Prarado gyvam esant. Viena trauma, pasak antropologų, tai va tas visas traumų pobūdis, dabar kriminalistai tai įvardintų kaip autotraumą. Tai prasme, patekus į avariją, bet mes kalbam apie 14 amžių. Nebent karietų susidūrė. Karieta kokia užvažiavo, ar iš didelio aukščio nukrito, ar dar kažką. Bet yra ir trepanacija, užgyjusi. Viskas, tai reiškia priežiūra kažkokia irgi. Delnų amputacija, nukirsti delnai, tai va čia antropologai padarė pranešimą, gal nusikaltėlis ir dar kažkas. Tai va čia šitas dar irgi laukia, nes kokios antropologai tikrai parašė tokį skyrių knygoje apie visas šitas ligas, traumas. Sausą statistiką, bet ateityje galvojam, su antropologais bandysim antrą kartą teikti projektą. Tikimės, kad Vilniaus 70-mečio proga mums duos tą projektą ir mes padarysim jo pilnai antropologiją ir vėlgi lyginsim su tais pačiais Verkiais, tą pačią Kernavę, su tuo pačiu Latako kapinynu. Bet negalima, žinokit, 700 metų, gražus jubiliejus, ir jūs apie smurtinės mirtis. Bet mes apie kasdienybę. Mums tegul tą progą duodam, mes paskelbsim jau vėliau. Dar klausimas, tai yra galima kažkokius socialinius sluoksnius įskirti palaidojimų ir jeigu tai yra gintis grupė, daug nors tik koja galėjo užsiimti. Tik va tie turtingesni kapai, bet irgi turtingesni dar yra variantas, kad jie yra ankstyviausi. Tie, kurie su įkapėmis, jie yra centrinėje dalyje, apatinėme horizonte. Tai gal tiesiog todėl, kad ir tada įkapę šiek tiek dažniau dėjo toks spėjimas. O kažkokio kito... Socialinių galim pasakyti, kad tai yra eilinių miestiečių kapė. Nes šalia moteriškas, pavyzdžiui, imant, nes papuošalai pasies kapuose. Šalia ir turtingi kapai, ir neturtingi. Bet to nėra kažkokio koreliacijos, kad, pavyzdžiui, yra karstas ir yra įkapės. Nebūtinai. Įrengimas nesiskiria, ar yra įkapė, ar nėra. Kaip ir pagal kažkokią kapo vietą irgi bandėme šitą irgi tikėjomės, kad gal pavyks kažką nustatyti, įsidėliojus planetas, įkapės, jų paplitimą, kad gal kažkokios grupės, koncentracijos, turtingesnių kapų. Ne, kažko tokio nėra. Tiesiog eilinės miesto kapika. Miestiečiai, darbininkai, dėl pirklių, žinau, pirkliai, amatininkai, tradicinė. Pagonybėje tuos visus priklausimą rodo įkapės, o čia įkapės tik papuošalai. Jokių darbo įrankių, jokių ten kažkokių ginklų, nieko. Vienintelį dar yra peiliukai kelių rasti moterų kapuose, bet jie tokie būdėjai. Peiliukas tai kaip ir žiedas, kasdieninė nešiausi. Prieš manęs susidar nešiodavo, čia kažkom išskirtinė. Tai vat, kad vėl kapinynas krikščioniškas, o krikščionybė, kas būdingas, suniveliavimas tų visų laidosenų, sakykime. Suvienodinimas. Jeigu kažkas gal ir buvo, gal prabangiau buvo, šermenis prabangiau vykdavo turtingesnių žmonių, o iš to, ką jau mes randame, išlieka ne viskas. Iš to, ką randame, kažką būtų buvę labai smagu daugiau apie tas socialinės grupės, bet iš to pasakyti dėja, bet negalime. Kaip ir tą mitybą darėm 26 žmonių, sakykime, palaikų tyrimus ir visų praktiškai vienodai. Nors ėmėm iš pačių skirtingiausių kapinyno dalių ir su įkapėmis ir be įkapių ir mityba visų vienodai prasta. Mėsą valgydavo kartais, žuvį itin retai. Kas labai keista. Kas labai keista, nes šalia Vilnelė, su vandens šaltiniais ir su žuvim problemų neturėtų būti, bet jie jos nevalgo. Ir pagal dantų nudilimą vis dėlto grūdai. Grubus maistas. Šiaip labai įdomu, kad nevalgė žuvies. Nes krikščioniškoji bendruomenė per pasninkus, kurie yra pakankamai ilgi. Tai vat mes šitą žiūrėjom iš Italijos vienuolyno vienas pavyzdys yra daryti irgi stabilių izotopų tyrimai ir irgi ten tikėjosi, kad bus žuvis. Tai padaryti tie tyrimai irgi nėra žuvies. Kažkaip tokia ten iškelta hipotezė, kad gal tiesiog ir pasniko metu vėlgi tos pačios košės, be pieno, bet kažkodėl ne žuvis. Viena iš versijų žuvį apsimokėjo parduoti, bet pačiam.
pas vakariečius tokia versija. Ir gal čia dar tas laikotarpis, kad ankstyvesnis, gal paskui jau vėliau, nuo 15-16 amžiaus, gal tada ta žuvies vartojimas. Nes, pavyzdžiui, kad aš ten su 18 amžiaus susiduriu, tai ten žuvis pasninko metu yra labai svarbi. Aišku, čia gal apie diduomenį labai kalbu, bet ta žuvis, žodžiu, aukso vertės. Ir jie ten visais įmanomais būdais stengiasi prikaupti, reiškia, žuvį, pavyzdžiui, žvejoja Nemune, perveža ten visą technologiją, kaip tą žuvį pervežti gyvą iš vieno taško į kitą, iš ten kokios Merkinės į Baltarusiją už keliasdešimt kilometrų. Nu, žodžiu, reikalų ten su ta žuviu buvo, ją kaupdavo, taupydavo tiesiog, kad pasninkų. Tai va, jeigu pavyktų su mokslo tarybos tuo projektu, tai irgi turėjau tokią mintį, kad reikėtų padaryti būtent jau kažkokio kito kapinyno, kurių vėlyvesnis, gal vienuolyno kažkokių kapų irgi izotopų tyrimus ir būtent palyginimų ir pasižiūrėti. Kernavės nėra daryti izotopai, va čia kad ten net radiokarbono tik kelios datos. Kelios datos, bet jos tokios su labai plačiom žirklėm, be jokių papildomų tyrimų, tai prasme, vien jam kliautis negali. Tai vat mūsų mintis yra iš ten pamėginti paimti tą patį Svetiko tyrinėti vėlyvą Lietaus kapinyną, Nemuno kranto, ten turėtų kažką vis tiek tie žuvies pėdsakai. Ir paties bokšto, nes šiaip 26 mėginiai iš 533 nėra daug. Per mažai. Bet įdomu, kad jie visi parodė, grinai praktiškai nebuvo kažkokių didesnių nuokrypių, labai gražiai visi įsidėlioja koncentracija tokia, kad žuvies tikrai... Ne. Sukataloguoti, suinventorizuoti, visų numeriai yra ir, pavyzdžiui, ateities tyrimam tikrai galima imti ataskaitas, imti pačius radinius. Patys po truputį šiek tiek bandome kai kurias radinių grupės, Rytis yra daręs žaidimų vaikštukus, kurie jau yra 17 amžiaus ir bokšte, kiek mes 5 juos? Viso Lietuvoje iki bokšto buvo 3 ir bokštą mes dar radom 5. Tai yra tokios nupjauto kūgio piramidėlės su 5 taškiukais, kryželiais, tos fiškės, vaikštukai. Bokšte radom 5 vėlyvosios sluoksniuose ir kaip pasiūlė vienas kolega, pakelkit istorinius šaltinius, pažiūrėkit, kuris yra prasilošęs ir suprasit, kieno tai yra. Keramikos labai daug, kad Elena Aleksejeva, kaip Rytis minėjo, koklius yra dariusi ten jau 16 amžius, rekonstrukcija koklių. Viskas ateities tyrėjams, viskas laukia, jeigu tik bus norinčių, tai visa medžiaga yra priduota, dokumentuota. Nu, va dar viena tokia bokšto šitų vėlyvesnių sluoksnių specifika, bet beveik neturim monetų. Gal 10 per visus tyrimus ir busim radę. Kodėl? Turbūt nebuvo toks aktyvus, intensyvus gyvenimas. Ligoninė, vienuolynų, šarytės, matyt, finansiškai gal kažkas ypatingai labai nebuvo, nors visą laiką su ieškikliu dirbome, ieškojome, tai sakykime, metalų tikrai mažai. Čia dar paklausti, dėl šio tyrimo darbo tarptautinės sklaidos, kaip vystėsi galbūt bendradarbiavimas su užsienio akademija, kas galbūt labiausiai domėjasi šio tyrimu, kokia galbūt jis turi. Dabartinė situacija nelabai tinkamas atsakymas bus. Jo, nes mes, kadangi stačiatikiai, tai vis tiek didesnis dėmesys buvo į rytus, ko ne kiekvienais metais buvo mūsų ar tai bendri, ar tai po vieną pranešimai, Pskovo seminaras, pasidovo vardo. Ukrainoje keli buvo pranešimai su jais, kadangi dabar jau vėl krypstam, turėjom šiemet suplanavę 3 renginius Ukrainai, bet visiems žinoma priežasčių jie nusikėlė, nežinau kada.
vat, nes bandyti atsekti vat, visą tą medžiagą per Ukrainą, būtent per vakarų Ukrainą. Bet yra planų ir ateičiai, kad jeigu Ukrainoje tikėkimės viskas susitvarkys su laiku ir tiesiog daryti kažkokį bendrą projektą dėl juvelyrikos. Tiesiog va, tą nustatyti atvykimo perimamų tą visą kelią, bet čia reikalingi jau tikslieji tyrimai, aišku, kurie nemažai kainuoja. Taip pat, pernai kaip tik spėjome dar. Prisikaupėm suorganizuoti tokią konferenciją pavadinimu Laidosena transformacijų laikotarpiu, nes prašėm knygą ir pačių tyrimo metu supratom, kad tai yra visiškai juoda skylė, neaišku, kaip tie lietuviai laidoja būtent tuo pereinamuoju laikotarpiu iš pagonybės į krikščionybę. Ir institutė spalio mėnesį surengėm konferenciją, sugebėjo atvykti tik tais patys ukrainiečiai, keli Lenkai iš Rusijos dėl tų visų, kadangi jie skiepyti Sputnikų, nieks neįleido, jie ir patys nevažiavo. Vat, o dabar dėja dėl visų tų vat, reikalų Ukrainoje su rusais nutrauktas bet koks bendradarbiavimas. Ir su Baltarusiais labai gaila, nes vat, ką Rytis minėjo, Alšėnai, tiesiog medžiaga labai panaši, o dabar mes prie jos kažkaip prieiti tik savais kanalais, nebent kažkokiamis senomis pažintimis dar kažkiek ją susižvejoti, nes šiaip iš tikrųjų reikėtų į muziejus būtinai važiuoti, šitas bendradarbiavimas tiek Baltarusijai, tiek reikalingas. Ukrainai visur, bet O šiaip, aišku, buvo tokių įdomesnių Italijoje pristatymą šitos medžiagos. Ir kaip bebūtų keista, nors atrodo, jie ten turi tikrai visko labai daug, bet gal tas mūsų buvo toks nusivertinimas, kad čia jiem nebus įdomu, čia, kai jie turi rašytinius šaltinius, ten vos ne kiekvieno pastato aprašymą iš to laiko, o čia mes su... Jie viduramžiuose gyveno, mes jiem pasakojame apie viduramžius kaip apie kažkokį tokį išskirtinį dalyką. Radome kapinyną. Bet iš tikrųjų, jie tai irgi įvertino ir jiems buvo labai įdomu, kad čia yra apie Vilnių, kad nėra šaltinio, galima va tiek daug ir iš archeologijos pasakyti. Jiems zonavimas labai, vat, kur ta skaidrė buvo, užkliuvo, kaip čia iš taip nustatė. Pagal keramiką, pagal sugretinimą su dendrochronologija, pagal tą kultūrinę sluoksnį paplitimą, išskirtinumą, mes tai padarėme. Žodžiu, nereikia nusivertinti, nors atrodo gal kartais, kad lietuviška medžiaga niekam neįdomi, bet iš tikrųjų jiem tai irgi kažkokia egzotika. Dar klausimas būtų susijęs su Haličo Voluiniu, kadangi sakykim taip Lietuvos istorijoje, kaip su ją susipažįsta moksleiviai, gimnazistai, studentai. Galbūt tas bendradarbiavimas ryšiai su Haličo Voluiniu nebuvo taip pakankamai aprašyti dėl žinių stokos, bet jūs archeologiniai tyrimai vis labiau ir labiau leidžia pažinti tus kultūrinius mainus ir galbūt ateities kontekste Lietuvoje dar labiau bus aktualizuota ta tema, LDK ir Haličo Voluinis kažkokie ryšiai, tampresni, ypač kai tai tam tikrų įrodymų šie tyrimai ir rezultatai. Apie tą Levą Danilovičių tikriausiai gudavosi, buvo tie ryšiai iš istorinių šaltinių yra žinoma. Apie to Levo Danilovičių, paskui jo santykiai su Traidenė, man va tas laikotarpis tarp Mindaugo ir Traidenio iki šiol yra visiškas chaosas ir aš nesu kaip. Ta prasme, tiek daug visko tuo metu vyko ir taip sparčiai, kad atsekti tuos santykius, ta prasme, su Haličo Voluiniu, to paties Traidenio santykiai buvo, kad tokia mintis, kad be kažkokio Traidenis, tai sakykime, jis atsirado iš nieko. Bet iki šiol jo nebuvo žinoma. Vat be kažkokios tai galbūt išorinės pagalbos, nes tas pats Levas Danilovičius irgi turėjo planų Lietuvą. Kažkokių ir kaip čia dar pasakyti, kad ta pagalba buvo apsikeitimas kažkokiamis dovanomis, buvo galbūt tos dovanos turėtų omeny ir tie patys amatininkai, sakykime, įsikūrė toj pačioj Kernavėj, rado ten to juvelyro visą sodybą. Galbūt jis yra atvykęs. Prasme, kad tie santykiai dabar iškyla vėl į paviršių, būtent tie patys ankstyvieji, kaip ta visa Lietuva. Ir tas chaosas tarp po Mindaugo žūties su Traidenio iškilimą įgauna kažkokią tvarką. Vis dėlto vyko kryptingai ir tikslingai. Kad
Tai, nu, Ir kad lietuviai nebuvo tokie jau sudarę, kaip kartais, kad tai čia pelkėse sėdėjo, vis tiek buvo bendravimas, buvo kontaktai, buvo ryšiai ir apie tą krikščionybę, aišku, turėjo jau turėti žinių, o ne taip, Turėjo kad turėti. įsivaizduojame, kad sėdi o užsidarę. dar tiesiog tuo metu dar nebuvo tų vat, visų sąlygų kurtis jau atskirom stačiatikių bendruomenėm, kaip tas Civitas Vatenica, kai jau atsirado pirmieji miestai ir jau atsirado poreikis tam visom naujovėm, kurias galėjo atnešti tik Tas daugiakultūriškumas tai yra tikro europinio miesto bruožas. Bent jau Vilnius jau galima sakyti, kad jau nuo pat pradžių ir kūrėsi kaip tikras europinis miestas. Tai kolegos mes jau Rišom. laiką, tai tikrai dėkui Irmai už Ourselves as regional university, it means that special interests of my colleagues and university as such is connected with our region, and we call it Southeastern Latvia. So, in ethnographic terms, it's part of Latgale and also part of Sēlija. This is a keyword to join our places, including Zarasai too, where this Salomic ethnography also is quite visible. The second point is that we have not only research, but also we are training researchers, starting with the master level, but of course officially with this doctoral level, we also have established promotion council at our university, and putting together these two things, our interest about region and necessity to develop research work in stable level, we made fact that our region is not, the history of our region is not research proper. In fact, so many blank spots in our history that it's not possible for now to write common history of, for example, of Daugava, like city. So it means that we need to very stable collect more and more information to find historical sources and to start this making of this historical narrative of our native places. And even more, when we started really to write some episodes, some topics from our history, of course, especially in the 20th century, we find that information from traditional historical sources is so far from trust information that it was really necessary to start to talk with witnesses. As we started we established our center about 20 years ago, so big part of those who remembered events of so-called First Republic of Latvia and the Second World War, and after that first year of Sovietization, Stalinism, they were not alive, but they were, let's say, they were full of life, and they were ready, and they even needed to talk about their experience. And putting together this oral history and traditional sources, it is possible to reconstruct and describe past quite precisely and profoundly too.
because at our university, especially in our history department, it's a tradition from deep Soviet period when our, let's say, main leader was Professor Weinberg, Joel Weinberg. This specific approach to history started to be realized. Not realized, but implemented, I'd say. What a specific approach? That history is not only a collection of so-called objective facts, but it includes as absolutely necessary part this subjective attitude of people involved in historical events towards these events and other people and world as whole. So right now in Western Europe, I know, for example, from our German colleagues, the interest to so-called subjective history started to awake finally. Right now we can say that historians understand, more or less, not all of them of course, but understand that it's not enough to reconstruct just schedule of events. It's necessary to find how people who participated or watched from the side, how they reacted to these events, what was their attitude toward this, not only these events, but also participants of these events, and so on, and so on, and so on. And we have not so many historical sources proper to use for this aim, to open subjective side of history. I'm sure that traditional historical sources also have many hints to this side. But usually it's if we are working with historical sources very, very accurately and especially aim to open this indirect information of sources, not only with just descriptions of what happened, but some things you know what I'm speaking about, which show that, well, because, for example, Saulius knows very well that the fact that situation with product provision, discussed in the meetings of local or central Communist Party committees, gives us not only information, what kind of provision was discussed and how it was provided and so on, but the fact how often this is discussed shows that it was really important or not. Well, you know, if each meeting started with this topic, probably it was the most important at that time. If it just appears somewhere, so maybe it's not so actual, but it's not direct information of the source. It's kind of our work, result of our work, our analysis, critics of the sources. So, back to the beginning. It's just my background. Yeah, I'm coming from this historical school, which is very, very, very sensitive towards how people see and perceive world around. So, and this period of
20th century, from the 20s till regaining independence, is really rich with testimonies of people who participated. And oral testimonies, if compared with written ones, are most spontaneous. It means not edited special, not somehow changed to adapt to necessary ideas or aims, interests, and so on. So that is why we decided to fix memories of local residents, of our people from our region. And doing this, we were very lucky that American Latvians from emigre from America and Great Britain, were very helpful and gave us many technical advices, how to work, how to arrange collection, how to do things. So it's not only our, let's say, intuitive challenge, but also experience from the western part of Latvian community. But of course, as professors of Indiana University or Bristol University or some other places, they used this western approach. So it was really, we were lucky that it was possible to put things together. And now I think I'm ready to go to the topic itself. Maybe some questions? Oh. I said enough. Okay, about this. But I'm very glad that you will come. You are welcome to come tomorrow to our university, and we will wait you at our Oral History Center at the History Department, and probably, if colleague will be able to come at Latvian Research Institute. So I decided to divide my information in two parts, and all about this empirical materials, concrete things, I will demonstrate you tomorrow. Yeah? But today, let's speak about some theoretical things, some approaches. So you see this topic, and now oral history is a trend. From the beginning of the 21st century, it is a trend of many disciplines, research disciplines, and taking in common, we define oral history like memories, maybe even not memories, but testimonies of people. First special demand or feature, if we are doing with oral history, memories should be fixed, recorded. I mean, recorded by technical means. What you are writing after person telling you something, and you are writing with your own words and signs, it's not oral history. It's somehow connected, but not technically not. So I was surprised in some cases when people from, for example, from Estonia and other places are coming with very deep analysis and very deep understanding of things, working with even not interviews, but memories of people prescribed by them all and preserved in museum, like just written memories.
it's not oral history, of course. Yeah? So we are thinking, when we're speaking about oral history, we are thinking about records, audio or video. By the way, video records is a very good thing, of course, because oral history includes not only words, not only narrative, but also this emotional impressions, different kind. And in video it's seen very well, but the problem is, at least in our case, the problem was that biggest part of people not agree even to take photo of them, not speaking about video. So it was a problem. So in our case we are using mostly audio records, but the point is it should be technically fixed because it's necessary for further interpreting, for further using these materials. Then it's so human messages, human I say information coming from human beings, initiated by historians. In our case, maybe by anthropologists or representatives of other disciplines, but the fact is that we understand oral history like meeting between researcher and interview respondent. We are calling them narrators. In Latvian teicenis. In Latvia it's quite common name because we have huge national oral history project in the Institute of Sociology of the University of Latvia, big collection which includes also collections from abroad, Latvians from abroad also give their testimonies, and we have this common, it's not agreement of course, but we're all using this word narrator. So, and the fact is that mostly narrator should be invited by, I'm saying researcher, but I mean interviewer, because not always it's the same as we will see, but by historian, because I'm speaking about oral history like historical source, it's important because interviewer influence very strongly person in front of him. So we should understand that it's not only just like, you know, like a picture of the past. It's a dialogue between two persons, and one of these persons usually is like dominating. So, when interpreting materials, we should understand this fact, take into consideration. Then, when we are working with these interviews, we should put attention not only on let's say, content, not a good word, but the story, just like this, but it's also all vast context of this meeting, its atmosphere, its relations between two persons. Very often you used to be very, very attentive and even too polite, looking directly into eyes and showing that you agree completely with everything, because in other cases, persons just don't go in depth. So
It's and it's also, but also this non-verbal features of this dialogue, like emotions, like other characteristics, not included in words. So it also should be. It can look like, you know, too much. Maybe not too deep, but too detailed approach. But when working with students, I realized that nowadays students, many things absolutely clear, for example, for my generation, for people of my generation, for them not exist. And they don't understand when a person is saying with humor or irony, they just take it like, you know, like direct information. Oh, we love these pioneer meetings. And student refer, oh yes, children admired these pioneer meetings. So it's, for researcher, it's necessary to put comments about this emotional things. So, and I just would like to mention that not all oral testimonies could be defined like life histories. It depends on many cases, on many courses, but first of all, not all people are, I don't know to say, maybe, well, I don't want to say are not able, but in this, during these dialogues, not all of them are ready to, you know, to talk, to narrate. Sometimes they just answer questions. And, and of course, this genre of testimony is depending of that, yeah, if the person is a good narrator or not. But a big role also belongs to interviewer. It's necessary to arrange your dialogue like story, like life history. I don't mean that chronologically you should go precisely on this stuff, yeah, but in all this interview, which could be 1 hour or 2 or 3 or even 7 or more hours long, it should give you a whole picture. Maybe whole is too seriously, but picture of the life. It's not possible to use answers to the questions like life history. It's another genre. I will speak about life histories because for our aim, for opening this subjective attitude towards events in the past, it's very important not only have these answers. Yes, I loved this. Yes, I don't like, I don't want to remember even this, yeah? But the question is how this attitude is constructed into all worldview of this person. Because the only common thing we can discover in our public, in this community of people, the only common thing is this common attitude towards basic questions. I mean, questions about life and death, states, native country, family, children, and so on and so on and so on. Yeah. Of course, we are sure that, well, people are thinking very different. Sure, but
the point is that in the world model, this coordinate exists. They are counting with the fact of, for example, state. Yeah? They are counting with the fact of that family is a part of this world. What model of family? What kind of attitude? It's very individual. But the fact that this is, it's very important, and I think it's the only way we can explain, we can find this, what we are speaking about, this national spirit and so on and so on. So, not to be speculative, but just being able to find in this testimonies of people of previous generations this main points of view, main coordinates. So then it was mentioned that we are starting in Latvia, in fact, using oral history like historical source. Until now, we are the only institution doing this, because time ago it was quite normal in Latvia to hear that, well, oral history is for sociologists, anthropologists, and so on, not for historians, because who cares about stories from old ladies, for example? Yeah, it's not about history. It's just, you know, just for Sunday evenings. But if we are speaking seriously, that oral history could be used like one of historical sources. Why? Because memory and experience of people who lived in the past, their memory is a real source of information about the past. Absolutely like documents preserved in archives or in periodicals of that period or some other sources. And that is why we usually put them into a specific group of oral sources, and because of their form, they work with them is very similar to the work with written sources. But there are differences. I mentioned the spontaneous character of oral testimonies and usually edited character of written sources. And if we are speaking about Soviet period, I am specializing in this Soviet history, in history of the Sovietization of Latvia. And when speaking about Soviet period especially, and each totalitarian regimes, we see that written sources shows us past from the perspective of power. So if you want to reconstruct former events using only archival, for example, documents or legal press of that time or such things, you will see construction like power imagined their society, their situation. And also big role of propaganda and even direct falsification we can found, and our students, especially in master, but also even in bachelor level, they are very glad when they in archives, working in archives, find this
real falsifications. It's a special topic, but it's a reality. Also in our Daugavpils zone archives, we find such documents. From this position, looking to the oral testimonies, they are, even if person wants to say something, let's say maybe not really true, but we can check this concrete information very easily. We have a lot of different possibilities to check this, but even if lying person shows us the subjective side of history, is giving us this perspective which is not available to get from written sources, because it's always individual experience. And experience, maybe I'm too theoretic, but experience is the main feature of science. I mean natural science, which is a paradigm for science itself. Yeah, we know that only testimonies of senses gives to scientists confirmation that experiment happened, and science is based on experiment. So testimonies of sciences, of five senses, checked by ratio, gives us scientific discoveries. So this oral history with individual experience of people in the past makes our discipline very close to real science. Because if you're asking about what they saw precisely, what they heard, what smelled they felt, so it's absolutely reliable information. Absolutely, we should trust this. Because, well, I'm sorry, my English is not so good, I can explain more precisely, but the idea is, if you want, you should check, in fact, how trustful is this information in the testimony. You should ask these questions could be answered only by those who had this physical experience existing in that period. So this question about smells and sounds, it's not just, lyrics. It's really very, very important thing. And it could help us to prove that, yes, the reality of the past was not like it was imagined, but it was like persons remember this. The same we can speaking about emotional, because psychologists are saying that maybe in the person's memory, the emotional memory is the strongest one. And something perceived emotionally by person this person preserves in the memory. So it's I started my researches with quite maybe simple question, but for me it was interesting, as I was Soviet school children, and I knew I had in my intellectual luggage this image of the Soviet soldier of the Second World War and so on. And when starting to record memories, I just was surprised about how persons remember the Soviet soldiers coming in Latvia in 1940.
Nothing with heroism, nothing with, you know, Alyosha in Treptow Park in Berlin or something like this, which was my stereotype at the end of 1990s. They just mentioned how ugly they were. And it was so strange for me to hear that. I just started to search how the Soviet soldiers of 1940 coming in Latvia recalled by local people. It was absolutely identical attitude from all people, not only Latvians, but also Russians and Jews and all of them who lived. Maybe women who are more, let's say, detailed in this case. Yeah, that because ladies didn't specifically talk about weapon, airplanes, and such things. In men testimonies, it was also presented. Yeah, so. But all this, and then you just start thinking, if in 1940 this huge Soviet army coming in Latvia raised this attitude like, so, you know, so weak, so not handsome, because usually in these memories they compare with German soldiers too, which were handsome, really, in Latvian eyes. It was so strange, and when I presented sometimes this topic in Kaliningrad or in St. Petersburg, Russian historians, they were absolutely, you know, not shocked even, but they well, just, what are you speaking about? It's not important, it's not interesting, but for me it was absolutely clear cultural clash in this situation. And that is why this first coming of the Soviet power, it was like, you know, what happened? And local people couldn't imagine what future is close to them. What will come with the Soviet power? Because they lived in their own categories, in their own worldview. And then when this completely another people came, firstly they were not prepared, and they just tried to apply their own understanding of things on this new order. That is why 1940-41 beginning, it was quite a period of stress, huge stress, when people didn't understand what happened then. But after that it was another situation after the Second World War. And absolutely clear that with this perception, with this real situation, to agree with this new order, these people couldn't till the end of this Soviet order. And I'm absolutely sure that differently from Russians and Belarusians and Ukrainians, we, like societies, were lucky that in 1940s, the second part of the 1980s, we had quite big number of those who remember the First Republic, because they showed us how our flag looks, how sounds our anthem, and all this other stuff. And that is why we could re-establish our states. Because in Russian case, this gap is very, very clear. These generations who remembered another approach to things just didn't exist in the 80s.
It's absolutely clear when you are looking on this religious life, education, even economic things, business, but it's more complicated than, for example, this culture things. So this is why I would like. It's my main arguments how to prove that oral testimonies not only could be used in reconstructing past, but it's a very important material for this historical reconstruction. This complete reconstructions. And we officially established our Oral History Center in about 20 years ago. You can see this, our main activities. So we go to people and record their memories. We established an archives, and it's very important because also important in legalization, I'd say, oral history in historical research, because for historians it's obvious that you can use sources approachable for another researchers, because after getting information from historical sources, you start interpreting, and it's just yours. And how can we check? Is your interpretations, let's say, proud enough? I don't know how to say precisely. So, an archives available for researchers from everywhere on the same conditions like usually archives available. And we are also using our testimonies not only in let's say official research, but also in bachelor and master and also doctoral works. The last 10 years maybe is situation when during defense of bachelor or master works, colleagues who never worked in oral history usually are very unsatisfied if in some works there are not oral memories involved, because the picture is not vivid, you know, it's not so interesting to read, and it's not the same like if it's used. So speaking about, I will show you our collection tomorrow. We started to collect, first of all, it was very, it's in accordance with classical demands of oral history. Firstly, to go to the oldest members of this community, and we started with recording testimonies of those who were born in 1920s or even a little bit earlier, in 1920s and 30s, and we hold 10 expeditions, big expeditions in summer, recording about 100 and even more interviews, and it was time when it was possible. Now it's not possible anymore because we should we can go and find mostly people who was born in 1940s. And if we compare experience of life of these people, then I have nothing against those who was born in 1940s. Of course, they are good persons and have very interesting experience, but if looking from researchers' point of view, they are not so excellent
examples for research like previous generation. Because they who was born in 1920s, they had experience to live during how count, of course, but sometimes we are saying about even 7 regimes, political regimes. Because, for example, Stalinism and stagnation it's in the frames of the same state, but like regimes, it's quite different. Yeah, but they have experience from independent state, from Soviet power coming in 1940. Then the Second World War, Nazi occupation. Then Soviet reoccupation, and so on and so on and so on. And the point is that they survived during all these changes. So, for our Western colleagues, it's hard to imagine even how could it be that the same person passed all this way and experienced all these so different regimes. But we had this experience, and it's also, of course, archives also have materials, but you know, archival system. One period is in one archive, second period is in another archive, and so on. Yeah, and also institutional approach. You have materials from institutions, not from persons, and it's again a topic for interesting discussion. But here you can see whole life experienced by one person in so different situations. It's absolutely amazing material, and we are really glad to have this, because now we are speaking with those who grew up, because it's very important what school do you attend. It means that school gave you the frame of this world view, and then you should adapt somehow to new realities and put together your understanding with these new realities. It is absolutely amazing material to have this. Yeah? And now we are speaking with those who grew up during Soviet time, who grew up in the Soviet school, and we have new controversies and new problems because they somehow need to not even explain, but to to justify their former understanding, because they did things not explainable from their parents' point of view. Yeah, so, and now we somehow are back to these previous values, and their lives are not valued in this from this point of view. So it's the next very interesting collision. But from historians' point of view, maybe it's not so interesting. It's more interesting maybe for psychologists and so on. But for us, this first generation is like our treasure. And of course, our region is very diverse in all aspects, different ethnic groups, religious, social stratas, because Daugavpils was quite big city before the Second World War, and then in changes in Soviet period it also was quite a big city, and Daugavpils inhabitants were like urban population, but around this countryside, real countryside, and very deep and very close to different borders with Lithuania, Belarus, Russia, and so on. So very, and somehow during expeditions we got this material very proportionally. For example, if we have about
in this age we have dominance of woman population. So the same in our respondents. It was not specially, but it just collected, just happened. So then not concluding maybe, but just please pay attention. Yeah, these main advantages. Not only this emotional and values aspect, but also very often from testimonies we can find facts not documented in traditional sources. Then what we can see in written sources could be very deeply and explained and described in these testimonies. And for example, we of course know about this hard work in this kolkhoz during first decade of established kolkhoz, but how precisely hard it was, because understanding of our children about what means hard work is quite different from the reality of that time. Yeah, and this is preserved in testimonies. So, reconstruction of psychological atmosphere, I paid enough attention, and also oral history gives us very interesting material for opening this historical consciousness of the population, because obviously historiography gives us one type of understanding of the past, but this folk memories and folk understanding shows us something maybe specific, real, which sometimes differ from historians' approach. Speaking about this 1940, in Latvian historiography mostly dominate, also written in biggest part of the books, that, for example, Latvia was like big victim of killer, the Soviet Union. It's nice metaphor, of course. Not nice, but, well, metaphor. But when speaking with hundreds of witnesses of that time, they didn't, at that time, they didn't feel like victims. They just didn't understand what happened. It's a little bit different position, and somehow they felt that they are, that this coming power is kind of lava thing. It's not feeling of victim. Yes, after that, looking from our point of view, from our time, of course, yeah, we can speak about these things. But when writing historical books, we should be somehow in accordance with understanding of that time, not of our time. Because it's quite, I think, the most guilt of historian is to give your understanding of events to participant of this. It's absolutely false way how to write history. So, and if you are using oral testimonies, it's even not possible, because you are absolutely in contradiction with your respondents. And of course, the main advance
of using oral testimonies is this possibility to see picture of the past in common from individual, of course, person, but to see somehow all picture, not only some episodes like we have from archives. But there are also drawbacks, of course, and sometimes people using oral history are so sure that, well, especially when transcribing, sometimes parents are helping to our students to make transcriptions of and he comes and mother said that, well, this is real history, not what is written in the books, of course. And then we need to talk very long time to agree that no, that's not the real history, like we mean historiography and so on. Because very clear that it's obvious for everyone that memory is not the most trustable thing. Yeah, so it should be checked and checked and checked. But it's not the main problem, because we really can check years and persons and so on. But this point of view, if you are ordinary person, let's say, yeah, if you are just one of hundreds, thousands and millions, and okay, of course you have your individual experience, but your this outlook is quite narrow. You see only from your own perspective. You have not all this information. And hierarchizing this information, you can see that they who was in powers, of course, their information and common picture is quite different. Because they are not concentrated on very, very small peculiarities, but they are seeing this bigger picture, yeah? And to be just like absolutely involved in special individual memories, it's not the best way. You just should understand that, well, it was possible point of view, it was kind of, but there were different another. And then of course subjectivism, because very often people are sure that they know the only truth in the world. And last time we had interviews with Belarusians along the border with Belarus. It's interesting, but they are so sure that why these powers, they should be killed and destroyed, and we live so good. Then they came and said that you should speak Latvian. For what reason should we speak Latvian? Yeah, it could not be really serious historical perspective that power should be killed because of demand to use state language. But many other things too. So we should check our information. Well, in fact, we should analyze, like we do with all historical sources. Analyzing, come in depth, very. Check all details, the smallest elements. After analysis, check them. By the way, checking using traditional source study methods, so critics of all kinds, and also it's necessary to check using other historical sources of other kind, archival documents, press, written memories, and so on, and all different weights. I just would like to show you how it is possible to put together, we have not time, of course, but just, this is our
publication of our Oral History Center, theoretically starting with deportations, was a topic absolutely described in Soviet period. We haven't, in Soviet historiography of Latvia, we haven't even not the word deportation was mentioned. Somehow, вывоз, даже не вывоз, не транспортировка, но в отдаленные районы Советского Союза, там что-то такое. Перемещение. Перемещение, да. Something very, very natural, yeah, but and for those who was not in families involved in such memories and so, it was just kind of, something happened, but nothing interesting. And then when awakening started, one of the first things was this deportations, which, as we find, was mass deportations with many thousands of people deported from their places. For us, for me, for example, I had, of course, relatives, but I didn't see these things in system in the Soviet period when I was like student. And then we started go to this topic. It was one of the topics which needed to be discussed. And in our interviews, we absolutely clear we met many former deportees, and if compare with Western experience and understanding of deportation, and it was for Western colleagues, it was quite important point to invite people, historians from Baltic states, to share their experience in researching these deportations, and it was very, very strange for them as our deported persons, after deportation, came back to their places. Of course, it was possible, not for all, of course. But also documents were preserved in our archives. So it was possible to put together documentation of deportation and then memories of former deported person. Traditionally it was like, deportation prepared, then they deported, and that's all. No one can find. So they can, of course, be fined, but especially to go to the places of deportation and so on. But in our case, it was like very strange situation in many cases. And we all were involved, historians, in this research. Archival historians were involved in collecting materials from cases and making databases of deported and so. But their work was so hard that colleagues called me and asked, well, do you have something about deportations not very dark? Well, after consideration, I said, of course, because you can imagine that, well, they were deported, but they survived. They came back, and after decades, we came to them and got interviews from them in their own houses, with families, with all this stuff. So, it was like part of their life, tragic part, but they came back. So, and we decided to make. They said, well, for example, some interviews. Please, you can have these interviews. They find cases of these families. Our interviewees, they find cases, and we started to compare things. It's a unique laboratory, I think. It's absolutely unique thing.
Because what people remember and what is fixed in documents to compare, the first statement common with archival workers was that, strange, but memory is so precise. People remember even days when they, for example, were brought to the place of settlement. All this stuff, of course, it could be checked from the documents, but very often it's even not necessary because they just... by the way, very interesting part, in life stories of former deported persons, very interesting, without any special invitations, they somehow, in these narratives, deportation became the central part of the narration. All their life, somehow, all the story of life is arranged around this. There are different cases, absolutely different destinies after deportations, but like event, it usually was described in this life history. So, and we also concluded that it's not possible to answer some questions using only documents. I have no time, but I just remember some questions when Jānis Rieksniņš, who worked at Archive, said that, well, finally I can understand this thing after story. Because in documents it's absolutely unclear what happened with this small girl. Firstly put into lists, after that disappeared. So in the testimony it's absolutely clear, everything absolutely clear. So, and after all our discussions and seminars and so, we decided to put together memories and cases. In Latvian situation, this book is a unique one, not only because we are trying to make an edition of two kinds of historical sources, but it's also because people allowed us to publish their case absolutely complete stuff. So it's like archetypical case of family of Grigorjevs from Daugavpils from Daugavpils district, and another cases, but just episodically because a case of family case of Grigorjevs includes all main types of documents, characteristic for deported, all this stuff. So when looking to this publication, you can imagine each case of deported persons, but it's also, just look how it looks. By the way, if you are interested in this topic, you can find this PDF of this book in our homepage of our Oral History Center. And so coming back to this theoretical things, oral history dealing with very personal information. And regulation from the beginning of the 21st century changed constantly towards, becoming severe, stronger and stronger, these demands. And, but from the very beginning it was clear, and thanks to our Western colleagues too, that we should defend somehow our narrators, because it's important not only for them. And then thinking about this matter, we can see that
during all this stuff of making oral history testimonies, there appear attitudes, three kind of relationship between narrator and interviewee, and it's very important to establish very trustful attitude. But at the same time, this means that narrator will tell you many sensitive information. Then consequences should be like law demands. So then could be regulated relations between narrator and archives. And the next group of relationship is between archives, collection and researchers. So I'm sorry. So to preserve our narrator, I'm sorry, to preserve us, in fact, but also to give this official background for narrator, we are, narrator signed 2 copies of this agreement. We can Examples, yes? Yeah. Two copies of agreement. One copy left with narrator, and it's very useful in fact because we have cases, I'd say many cases, when after death of the narrator, family members or school or some community comes to us after finding this agreement. Well, you probably have interview. Could you please give us, because we know nothing about this. So, and we of course make copies. So, but also we describe our narrator. We never use passports or other official documents, how he or she represent himself or herself. We are writing. So sometimes it would be checkable, probably. But we're also describing interview because the process of interview, because not very often they who are recording then use the interview. Very often users of these interviews are just persons from everywhere, including Japan or Germany or other places. Yeah? So for them it's very important to see how happened this dialogue, what atmosphere was, how open was narrator, and so on. Yeah? So it's also helpful to and this is both legal framework and also researchers' laboratory. Yeah? So somehow coming from this process of interview to the using in research. These descriptions of narrators usually are helpful. But not only legal condition should be respected. There are it's very important to not compromise somehow your narrator. And that means that there is also ethical restrictions, and so
For example, I just prepared this case. By the way, this document is from the book. It is published there, and a fragment also from the interview. And if you are following this timeline, the question is to Glikeria. She was the daughter of deported person. And the interview happened in our century, after decades, and father was died long ago. And the question was about reasons why family was deported. And I asked about maybe members of family were ISARCs. It's a paramilitary organization in interwar Latvia, or maybe served in German army. She said no. Again, no one, not in the German army. She was sure, absolutely. In Latvian times, maybe was an activist, like member of local council, kind of. She had not information and said, well, that probably mom will say better. She knows more. So absolutely sure, narrator, absolutely sure that no one in this family participated, somehow involved in German occupation power or in interwar period. But documents absolutely precisely shows that her father was in the Legion, Waffen-SS Legion, Latvian Waffen-SS Legion. He was Russian, but it's okay, he was Latvian citizen. Then grandfather was a very well recognized landowner, not landowner, but agricultural owner in this district. His work was very well accepted during Ulmanis time, and when Germans came, he continued his work, and he was so good that Germans invited him to participate in agricultural exhibition in Germany somehow. So, for Soviet power, it was enough to compromise this family, to put, first of all, of course, kulaks. They had big lands before nationalization. And then her father and father's brother were mobilized in Legion. And then grandfather involved with Germans. It's more than enough to be, but I'm sure that she didn't lie me. Just in families, not one discussed these things very often. How it was before the war, how it was during the war, and children started to go to school, and then they adopted the Soviet hierarchy of values and so on, and they didn't know. And then when I put together this stuff, I realized that if publishing together, then I will show that my narrator is lying somehow. Then I went back to narrator, I called to narrator and described the situation, what I see. But she said, well, it's okay, you can publish, because they allowed us to publish the family case. It's about so history, it's nothing. And so, but, and we published long ago this book, but if the situation be now, I maybe thought about this, because now in Daugavpils I see that history become very actual, and the fact that this lady have children and grandchildren,
grandfather was in Legion would be kind of compromised in eyes of his maybe, I don't know, neighbors or something like this. Yeah, so it's strange. My prognosis was that during in the course of time we overcome this politicization of history. But now I see that no, nothing with this. It's absolutely different situation. So the question about anonymization and defending of our narrators became more actual than it was 20 years ago, unfortunately. Right now we are not using names in publications. We just show number in collection and that's all. For researchers it's available, but for others it's just one real person. We know researchers know this person, but nothing with individual details. So that's all probably time. So and then so questions, please. Question regarding general oral history. Usually, when we begin to start this section, maybe you had some experience or some, I don't know, other views from professional historians who maybe at the beginning did not understood correctly how oral history works, seen it as a counterparter or something like that, like a minor brother of history, and maybe can you express how this attitude changed during these about 20 years when you begin with this center and now? Thank you for question. It was time ago. It was for me. It was quite serious question because I never doubt this very very great importance of each person's testimony. I mentioned that in Daugavpils we were provincial institute, pedagogical institute, far from, not only from Riga, but especially far from Moscow. So it was a place for exile from Petersburg, Moscow and Riga, for those who couldn't find places in the universities there. And then in history and literature, we had this, basis of Lotman's semiotic school, this Weinberg's experience, and so on. And for us, it was, for me, for example, it was absolutely clear that individual testimony, that what people are saying is very important always. Is it written or just said? But this traditional school in Latvia, it's situated in the University of Latvia mostly. There is very, very good school working with international relationship, with politics, with leadership and so on. And I'm not speaking about dining. It's another approach a bit, but it's Faculty of History. And there were topics like connected with this diplomatic things, with power, and it was important. Historical school of international relationship in the past, for example. It was important. But all this stuff with these ordinary people, it's not so interesting. It's, deportations happened because powers decided to deport, and that's all. And when you come with results that, coming back from Siberia, people are saying that, it was our fault, we should stay there because their life was more or less arranged after these years of deportation. But here in Latvia, we
we came to hell. They had nothing. We came from deportation like rich people with some stuff. And it was somehow it didn't work. No one was interested. But then there started from presidents of Latvia was arranged commission of historians and started to invite researchers from Latvia and abroad to talk about these blank spots, because many topics were never discussed in historiography. And then started to see these new topics. History of education, history of everyday life, history of sexual attitudes, many different things. Usually we have only one or biggest two historians working in this topic because our community is very, very small. The historians community in Latvia is very small. And if from the beginning it was like, it's not seriously, you are doing something very... That is why, for me, for example, more easier was to find conferences, to participate in colleagues and to be involved in projects from the West, not from Riga, for example. Yeah? And when we established our approach and started to present this in Riga too, so it became, oh yes, it's okay, it's normal, it could be. I never heard, personally, I never heard something like, what are you doing? It's not serious. Maybe because I also graduated University of Latvia and defended my thesis there, and I can work with documents and so on. But I heard like rumors. Well, it's nothing. It's not good. But some years ago, it was even very prestigious. For example, to invite our historians to some projects, state programs, because we are conducting this very progressive approach of oral history. So how it changed, I don't know, I didn't follow, but I just can realize that, well, time ago it was like marginal work with oral testimonies, but now it's very acceptable, it's very good. If I answered your question. I think Latvian University has also the same kind of interview method for school, because Socialis Atmiņas is like center, Kaspars Dēlis. Yeah, but it's not Institute of History of Latvia. Yeah. It's Institute of Sociology and Philosophy. Yes. And they are pioneers in Latvia. We started later. We started, and the lead coordinator of national project once heard my participation in the conference, and she said, "Well, you are our person. Just I had first my Veritas paždarbība, very testimonies just find about Polish school and so on, and she said, "Well, would you like to go to the expedition?" And it was huge expeditions in Latvia at the end of 90s, when 50, 60 persons came like interviewers, not in the one village, but to big region. 50, 60. 50, 60, yeah. So, for example, I participated in Kurzemes expedition, and there were more than 50 persons, huge photo. We are there. So we were separated in different places. We stayed in Zlatkas. It's a very interesting place concerning Kurzeme cattle, Kurzeme fortress, 1945, and Kurelish and all these very, very interesting places.
And other persons were in Alsunga, in Puopa, everywhere there. And then we came together, we spent a week there, then came together and shared our results, and then put our interviews into collection. So this national collection is a huge collection from all regions, and in fact I adapted all this technology from this expedition and from this collection. But the problem was that, not problem of course, but the situation was that they came from folklorists, from social sciences, not from history. So they used these oral testimonies for other disciplines. And for me, the main interest still is to use this to see history more vivid, I'd say, more realistic history, not like, you know, only following official documents. And Kaspars and Ineta Lipša, they also started to go to our expeditions because for them it was interesting. And then Kaspars came to the institute, yes, yeah, social and science. now Maya Grooming and other, they are concentrating, and they are also using this for history. But firstly, it was not. But still, University of Latvia, Institute of History of Latvia is not very eager to. In fact, they're not using this material. Yeah. I'm afraid we are running out of time, and we, as you said, that tomorrow we will meet again. So perhaps we will have question too. So I would like to join me to thank Professor Irena Salinece. Labą dieną dar kartą gerbiami kolegos. Esu Virgilijus Kuličiauskas, Lietuvos istorijos instituto darbuotojas, tuo pačiu dar dėstytojauju Lietuvos karo akademijoje. Ir šiandieną norėčiau jums pratęsti moterų popietę skirtą. Yra šiokia tokia disproporcija, žiūriu vyrų diskriminacijos elementus čia, bet tebūnie. Taigi apie Emiliją Pliaterytę, tai yra Emilijos Pliaterytės atvejis, tai turbūt reikėtų vertinti taip, kad tai yra šis atvejį įvertinti taip, kad tai yra tiesiog bent viešoje erdvėje yra didelis sukurtas mitas, o istorijos čia yra labai mažai. Bet kai yra mitas, tai gal tos istorijos bent ir nereikėtų. Bet vis tiek, laužydama šitą nuostatą, norėčiau pateikti savo versiją apie Emiliją Pliaterytę ir kitas moteris. Taip, pagrindinė problema, kurią suformulavau, norėdamas pateikti Emilijos Pliaterytės tokį istorinį vertinimą, tai yra, ar epizodinis ir individualus Pliaterytės aktyvumo pasireiškimas gali būti siejamas su moterų emancipacijos kontekstu, kuris gali inicijuoti kažkokio proceso, ne kažkokio, bet to naujo proceso pradžią. Tai kalbant apie XIX amžiaus pirmąją pusėje Europoje moterų neskaitlingus, sakyčiau, bandymus peržengti tradicinius joms skirtus vaidmenis ir įsiminimus visuomenėje, buvo vertinami nepalankiai, nekalbant apie jų dalyvavimą kariniuose konfliktuose. Taigi vyrui pasaulyje tebepriklausė monopolis dalyvauti politikoje ir kariniuose veiksmuose, o moterims beliko tik stebėti jų pergalės ar pralaimėjimus bei pagelbėti jų kančiose. 1830–31 metų sukilimas buvusios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijoje taip pat vyko visuomenėje, kurie lyčių požiūrių padalinta į dvi aiškiai apibrėžtas tradicinės sferas. Tai yra šeimyniniai moterims, vieši reikalai vyrams.
Moteris, kurios angažavosi į patriotinę veiklą, galima vertinti kaip pradininkas, kuriančias tam tikrą takoskyrą tarp namų, šeimos ir viešosios veiklos. Taigi, moterų patriotinis veikimas karinių veiksmų metu nepasižymėjo formų įvairovę. Galime skirti keletą veiklos ryčių. Pirmiausia, sužeistųjų priežiūra, lėšų sukilėliams rinkimas, įsitraukimas į logistinės paslaugas, ryšininkių žvalgų funkcijos. Gerokai retesnis dalyvavimas buvo sukilimo agitacija, o išimtinis atvejis yra tiesioginis dalyvavimas karo veiksmuose kaip kovotojos. Šiuose reikaluose dalyvavo aristokratės, bajorės, valstietės, miestietės, taigi šios veiklos iš esmės nelabai ribojo luomenė priklausomybė. Šiuo atveju moterų dalyvavimas sukilime suprantamas kaip jų visuomeninės politinės veiklos erdvių platesnis atvėrimas, vedantis link moterų emancipacijos pradžios, kuris siejamas su tam tikrų visuomenės modernėjimo, mūsų atveju gal šiek tiek su urbanizacijos labiau procesu, ne tiek su industrializacijos, bet jau 19 pirmoje pusėje. Taigi, kai kalbam apie sukilimą, norėčiau pacituoti kolegę lenkų istoriką Baranovską, moterų dalyvavimas sukilime automatiškai asocijuojasi su Pliaterytės vardu. Tačiau, kaip sakiau, kalbėsiu ir apie Pliaterytę, o taip pat ir kitas moteris, kurios dalyvavo sukilime. Taigi, pirmoji veiklos sritis yra ligonių slaugymas sukilėlių stovyklavietėse ar laikinose karo ligoninėse, privačiose erdvėse ir privačiose erdvėse negalėjo apsieiti be moterų pagalbos, kurios slaugė sužeistuosius, rinko tvarstomąją medžiagą. Panevėžyje sukilėlių valdžios struktūrose veikia labdarybės skyrius arba taip vadinamas patriočių komitetas, besirūpinantis ne tik slauga, bet ir elgetų ir vargšų reikalai. Toks moterų įsitraukimas į karo laikotarpio aktualijas buvo nenauja praktika. Žinome, kad Napoleono mečių Lietuvoje laikinoji valdžia taip pat kvietė moteris rinkti tvarstomąsias medžiagas Lietuvos kariuomeniai. Analogiškai galima kalbėti ir apie moterų įsitraukimą atliekant ryšininkų, kūrėjų, ginklų pervežėjų funkcijas, o taip pat perduodant žvalgybinę informaciją. Sekanti veikla, į kurią įsijungdavo moterys, buvo aukų rinkimas. Jis plačiai buvo praktikuojamas būtent Užnemunėje, būtent Marijampolės ir Kalvarijos pavietose, kuriuose tarp sukilėlių, kuriuose tarp rinkėjų buvo daug moterų. Tai įprastai buvo sukilėlių būrių vadų žmonos, Marijampolėje tai Karolina Frenzel, Pušetova, tai yra vieno iš būrio vado žmona. Tai vėlgi nebuvo kažkas išskirtinio, nes vėlgi, jeigu sugrįžti keletą dešimtmečių atgal, 1812 metais karo metu spaudoje, Lietuvoje spaudoje, vieninteliam laikraštyje buvo taip pat skelbiami pavyzdžiai, kai moteris bajorės dvarininkės aukojo besikūrenčiai Lietuvos kariuomeniai pinigus, drabužius, pristatydavo savarankiškai rekrutą. Bet vėlgi mes turime tik tai išimtinius atvejus. Taigi, naujesnė ir labiau neįprasta veiklos forma, kaip jau minėjau, buvo moterų įsitraukimas į sukilimo agitaciją. Lenkijos karalystėje sukilimo vykdomos valdžios propaganda skyrė dėmesį moterims ir ragino jas užimti itin aktyvią ir konkrečią poziciją. Tai yra, angažavimas ir pasišventimas tėvynei buvo realizuojamas išviešinant smulkius epizodus publicistikoje, siekiant formuoti taip vadinamą Lenkijos patriotės stereotipą, kuris buvo paremtas romantizmo dvasia pagal tam tikrą rytietišką viduramžių tradiciją. Sukilėlių vadovybė Lenkijos karalystėje pasitelkė dailiąją lytį, vykdant agitaciją, kurioje jauni vyrai buvo raginami stoti į sukilėlių gretas. Pavyzdžiui, keletas patriotiškai nusiteikusių panelių asmeniškai siuntinėjo šaukimus jaunuoliams vengiantiems karinės tarnybos. Panašią iniciatyvą mes turime ir Lietuvoje, tai vėlgi Užnemunėje sukilimo organizatorius kunigaikštis Teodoras Mirskis adresavo, čia kaip tik yra sekantis paveiksliukas, čia nelabai matosi, lenkų kalba yra kreipimasis į Lietuvos ir Žemaitijos gyventojas,
kuriame jis ragino pasitelkus visas turimas moralinės ir politinės dorybės išnaudoti, raginant vyrus, brolius ir sūnus suduoti priešui paskutinį kirtį. Taip pat ragino tai tuo, kad jis kalbėtų valstiečius prisidėti prie sukilimo ir elgtis su jais garbingai. Vėlgi buvo apeliuojama į moterų patriotizmą, įsilavinimą, raginimą pasišvęsti savo tėvynį ir garbei. Ir visas atsišaukimas buvo užbaigtas itin aukšta agitacinė gaida, cituoju, nuo jūsų įtakos ir valios priklauso nepriklausomybė, laisvė ir garbė, kurios yra aukščiau turto ir netgi gyvybės. Taigi, su atsišaukimu susijusios kitos aplinkybės nėra iki galo aiškios, kiek buvo išplatinta egzempliorių, kuriuose vietose buvo platinta, tačiau galima konstatuoti, kad vis dėlto bandymas pasitelkti moterų pagalbą liudija, kad kunigaikštis vertino moterų potencialą, kaip galinti pasitarnauti pasipriešinimo Rusijos imperijai. Taigi vėl galima vertinti kaip tam tikrą mažą žingsnį link moters svarbos visuomenėje propagavimą. Įsijungimo į sukilėlių būrį kovotojų statuse, kaip sakiau, šis įsijungimas į sukilėlių būrį kaip kovotojo statusas yra išskirtinis atvejas. Taigi mes Lietuvoje žinome jau Emiliją Pliaterytę, bet dar žinom keletą moterų merginų, kaip Marija Bušinskaitė, Marija Šanavičiūtė, Vilgelmina Kasparavičiūtė, Antanina Tomaševska, Leonora Mikhailovska, kurioms galima paskirti tam tikrą moters kovotojo statusą. Taip, dabar apie vis dėlto Pliaterytė yra centrinė figūra, nepaisant mito, bet ir žiūrint į istoriją rimtai. Taigi, kaip žinoma, Pliaterytė su giminaičiais Ferdinandu ir Liucijoniu Planteriais įstojo į sukilėlių gretas, dalyvavo kovose Čezaruose, Utenoje, Šegaloje, Kaune, Panevėžyje, praktiškai po visą Lietuvą, įvairių sukilėlių, lietuvių sukilėlių, kaip pusbrolio Cezario Pleterio, Zaluskio ir kitų būrių būriuose, o taip pat Lenkų reguliarios kariuomenės vadovavimo generolo Gedgaudo sudėtyje. Taigi šiuo atveju akcentuosim ne tiek Emilijos kovinių patirčių istoriją, juolab, kad čia faktiniai veikimai yra sudėtinga atskirti nuo sukurtos legendos, bet iš esmės gilinsimės į tuos veiksmus, kurie liudijo tam tikrus galimus tos emancipacijos požymius. Be to, šitą dalyką mes bandome dar palyginti su moterų dalyvavimo praktikomis būtent Lenkijos karalystėje ir Prancūzijos revoliucijos metu. Taigi Lenkijos karalystėje moterų kovotojų sukilėlių kariniuose daliniuose dalyvavo kelios dešimtys. Pavyzdžiui, tokia Barbora Černovska dalyvavo mūšiuose Augustavo pėstininkų pulkais, tarnaudama kaip puskarininkės ir buvo apdovanota Virtutė Militari ordinu, kaip aukščiausiai vertinimu, iš viso buvo 3 moterys apdovanotos. Tiesa, ji tarnavo su pakeista pavardė, kad tėvai nesužinotų. Josios motyvas buvo paprastas. Vedė neišmatuojamą tėvynės meilę ir užvaldė, cituoju, akimirkos karštis. Interpretuokite kaip norite. Ir svarbiausia tai, kad tėvai nesužinotų. Panašus jausmai užvaldė ir 24 metų grafaitę Emiliją. Štai jos čia mes turime laišką. Prieš įsijungdama į sukilimą, ji kovo 25 Antazavės dvare parašė motyvacinį laišką, nenurodant tikslaus adresato, kuriame teigia, kad jos niekas neįkalbinėjo įsijungti į kovą ir kad tai yra jos asmeninis apsisprendimas, juolab globotinė teta neįkalbinėjo josios nuo šio pasirinkimo. Taigi jai buvo svarbu pademonstruoti artimiausiai aplinkai, kad ji yra savarankiška asmenybė, gebanti priimti savarankiškus sprendimus. Kita vertus, nepaisant asmeninės drąsos, ji matė būtinybę paaiškinti savo aplinkai tokio sprendimą nulėmusius veiksnius.
Dabar, taigi, 3 motyvai, kurie pirmasis yra meilė tėvynei. Čia reikėtų šiek tiek galbūt pabandyti pamastyti, kas inspiravo šios idealus. Taigi, mano pirmas pamastymas būtų toks, jeigu ne Šilerio Orleano mergelė, tai jau bent jau Mickevičiaus Živilė ir Gražina, tai yra tikrai. Kitas dalykas, jas pusbrolių Pliaterių dėka jie pasiekdavo žinios iš sostinės, iš Vilniaus, tiksliau sakant, iš Filomatų ir Filaretų aplinkos, kurie pusbroliai pargabendavo. Taigi visą tai, ko gero, lėmė tai, kad jauna mergina suformavo savo idealus. Taip. Antras, vienišumas. Šiuo atveju abu tėvai išsiskyrė, motina mirė prieš sukilimą, su tėvu nebendravo. Trečias, nuo vaikystės svajojo išeiti į karą. Taigi, pastebėjimas būtų toks. Ėjimo į karą motyvai liudija labiau apie vidinį asmens konfliktą ir išsilaisvinimą, nei siekį kovoti už moterų galimybės įsitraukti į pasipriešinimo kovą, jo labiau siekti platesnių moterų galimybių. Taip. Apie tai byloja, ko gero, ir kiti 2 atvejai. Čia turiu dar paveiksliukus 3 kovotojų, kiti 2 atvejai. Jaunatviškas entuziazmas taip pat užvaldė 16-metę Antaniną Tomaševską, kuri paprasčiausiai pabėgo iš panelių benediktinių pensiono Kražiuose. Šiuo atveju apie tai tėvai taip pat nežinojo. Bendraamžės Kasparevičiūtės motyvas buvo labiau žemiškas, nulemtas žiaurių rusų represijų. Ji liko viena, kai jos motina Ašmenoje nužudė rusų kazokai, todėl ji įsiprašė į priimamąjį sukilėlių būrį. Dar vienas aspektas, liudijantis moterų dalyvavimą sukilime, tai yra tai, kad sukilime jos stengiasi išoriškai neįsiskirti vyrų masėje, pasinaudodamos vyrišką aprangą. Emilijos atveju tai buvo plačios kelnės, surdutas iki kelių, trumpai pakirpti plaukai, vyriška kepurė. Tai galima vertinti kaip norą susilyginti su vyrais, tačiau greičiausiai tai turėjo labiau praktinius motyvus, tai yra nekreipti į save perdėto nuolatinio dėmesio, o drabužiai buvo patogesni jojimui. Bet tai, beje, tai buvo būdinga Prancūzijos revoliucijos laikotarpio moterims, o motyvas irgi identiškas – sumažinti neigiamas vyrų reakcijas. Tiesa, šiuo atveju grafaitei padėjo aukšta josios luominė nepriklausomybė ir atitinkama laikysena. Kaip prisimena amžininkas Ignas Domeika, cituoja: buvo išdidi, griežta, reikalaujanti savo pagarbos ir mandagaus elgesio, todėl stovykloje jos aplinkoje niekas nedrįso kalbėti kvailysčių ir elgtis nemandagiai. Kaip žinia, Emilija įsijungė į sukilimą apsiginklavusi durklu ir trumpu kardu pistoletu. Pradinių duomenų kariniai tarnybai jį kaip ir turėjo, kadangi gerai jodinėjo, dažnai laisvas valandas praleidavo Linksnoje, netoli Daugpilio apylinkės, Linksnos apylinkės, ir mokėjo šaudyti iš lankų ir pistoletų. Dabar apie vyrų reakcijos, tai turbūt vyrų reakcijos yra šiuo atveju lengvai nuspėjamas. Taip gyviau pacituosiu amžininko atsiminimus, cituoju. Stovyklavinčių sukilėlių būryje pamačiau išskirtinį vaizdą. Lenkų karininkų apsuptyje išvaizdai ir elgesius išskyrė 2 jaunučiai lietuvių kovotojai. Vienas iš jų buvo blyškaus ovalaus veido, mėlynos spalvos akyse atsispindėjo susimąstęs žvilgsnis su retkarčiais vos pastebima šypsenėlė. Kitas nuolatos bešypsojo, jo dvasia matytų vien tik linksmą žaidimą. Taigi, pirmoji buvo Pliaterytė, antroji josios draugė Rašanavičiūtė. Dar pridėsiu, kad jis citatoje Rašanavičiūtė buvo gražesnė. Taigi, kaip matome, atsiminimų autorius sąmoningai naudoja vyrišką giminę. Tuo tarpu generolas Dezideras Klakovskis Emilijai suteikė 25 linijinio pulko 1 būrio garbės
tai yra nominalų kapitono laipsnį, kartu pasiūlydamas pasitraukti jį iš kovos. Tačiau jam nepavyko. Emilija norėjo užimti adjutantės poziciją Lietuvos sukilėlių štabe, tačiau sukilėlių vadas Zaluskis visais būdais stengiasi, kad taip neįvyktų, todėl per tarpininkus labai delikačiai bandė įkalbėti Grafaitę, su kokiais sunkumais ir pavojais jį galėjo susidurti, tačiau ir jam tas nepavyko. Taigi, tolesni veiksmai, su kuriais mes galėtume susijęti tam tikrus emancipacijos požymius, būtų bandymas Emilijos veikti plačiau, tai yra įtraukti daugiau moterų ir merginų į sukilimo veiklą, tačiau mums to nepavyko nustatyti. Šiuo atveju galime kalbėti tik tai apie dvi, tai yra minėtas Prušinskaitė, kurie asistavo Emilijai pradinėme sukilimo etape, o vėliau Marija Rašanovska bei Tomaševska. Vilkmergės sukilėlių būrio vadas Parčevskis atsiminimuose parašė lakonišką žinutę. Visos 3 merginos pageidavo bendradarbiauti su mano būriu, bet aš atsisakiau. Taigi, kitų žinomų kovotojų negalima susijęti su Grafaitė, todėl negalima teigti, kad Emilija buvo angažuota kokiai nors platesniai veiklai šią kryptimį. Taigi, jeigu palygintume dabar su Prancūzijos revoliucijos laikotarpio moterų veikimu, tai pamatytume ryškų skirtumą. Taigi, viena iš lyderių buvo Pauline Leon, kuri nacionalinėje asamblėje pateikė 319 moterų pasirašytą peticiją ir prašė leidimo moterims apsiginkluoti pistoletais, kalavijais ir šautuvais. Jos prašymas buvo atmestas. Vėliau kita iš lyderių moterų, tai Merikų, paragino sukurti Amazonių legionus, kad būtų apsaugota revoliucija. Įteigė, kad teisė nešioti ginklą pavers moteris piliečiais. Taigi, tolesniuose Emilijos veiksmuose nesurandame aktyvių pastangų siekiant propaguoti moterų įsitraukimą į kovą. Vis dėlto reikia pastebėti, kad minėtas Ignas Domeika, josios bendražygis, atsiminimuose pažymėjo dar vieną mintį svarbę, tai recituoju: stovykloje prie laužo atvirame pokalbėje buvo svarstoma, ar moteris gali kautis mūšio lauke. Daugelis karininkų, kaip ir aš, iš mandagumo pritarėme narsios Grafaitės minčiai, kad moteris turi nepaisyti pavojų ir netgi dalyvauti mūšiuose už tėvynę. Tik Macevičius laikėsi kitokios nuomonės. Taigi, diskusijos siaurame sukilėlių rate karininkų tarpe vyko, tačiau prie praktinės veiklos, atsišaukimo, peticijos, raginimo sukilimų valdžiai įtraukti moteris į kovą nebuvo realizuota. Tiesa, turime vėlgi dar vieną amžininko teiginį, kad Pliaterytės atvykimas į Panevėžį paskatino patriotinį entuziazmą, demonstruojantį vietinį jaunimą ir Vilniaus universiteto studentus. Tačiau kitas dalykas yra tai, kai kalbame apie po sukilimo po Europą pasklidusią legendą apie Pliaterytę kaip meilės tėvynė ir pasišventimo simbolį. Taigi poeto eilės įspausdintos be prancūzų ir lenkų, vokiečių, anglų ir italų kalbomis. Ją papildė gausi istoriografija, žinome mes Josefo Straševičiaus knygą, kuri išėjo jau 31 metais, tai yra Emilie Plater Sa vie et sa mort, tai yra Emilijos Plater gyvenimas ir mirtis. Išversta vėlgi į daugybę kalbų, buvo platinama po Europą. Paryžiuje statomi populiarūs spektakliai, kuriuose pagrindinė veikėja buvo La Comtesse Plater. Kita vertus, po sukilimo publicistikoje, o ypač vėliau atsiminimų literatūra, atsirado polemika netgi, tiesa nedidelė, dėl Pliaterytės ir kitų taip vadinamų kabutėse amazonių vaidmens. Dažniausiai tai buvo kritinės vyrų nuostatos, liudijančios apie tokio ekscentriško poelgio nereikalingumą, visiškai menką naudą. Pavyzdžiui, Lenkų korpuso karininkas stebėjęs Pliaterytę teigė, buvo labai supykęs: sužeistųjų slaugės, 1 valanda darbo vertingesnė nei Plater visų moterų buvimas mūšio lauke. Taigi, be abejonės, legendos apie Pliaterytę plati ir įvairiapusė sklaida pasitarnavo
moterų emancipacijos procesui. Taigi pabaigai turiu tik keletas įžvalgų. Šitas straipsnis yra toks, kaip čia jūsų daugelio disertacijų būsena, tai yra rengimo stadijoje, tai mintys dar iki galo nenušlifuotos, tai tokios apibendrinančios mintys. Tai yra pirmoji, kad buvusios LDK teritorinėse erdvėse, kaip ir Lenkijos karalystėje, gerokai mažesnė apimtimi moterų emancipacijos daigai realizavosi moters patriotės stereotipo kūrime, bet ne kovoje už, čia lygias ir lygesnės teisės, reikėtų suprasti ne šiandienos kontekste. Taip. Ir sukilime emancipacijos požiūriu Pliaterytės patirtį būtų galima vertinti kaip savirealizaciją, nulemta jaunystės polėkio, personalinių charakteristikų ir ypatingai socialinių aplinkybių, sakyčiau. Sąmoningai nesiekiama perkvalifikuoti, pakeisti esamus socialinius santykius ir vyraujančią vyrų galios konfiguraciją. Tai tokios būtų mano panoraminės padrikos mintis. Ačiū už dėmesį. Na, manau, pranešimas tikrai sulauks klausimų, ypač vainikuojant šitą mitą, tokį gražų mitą. Aš gal pastebėjimą už tai, ką pats pasakei apie ryšį su emancipacija. Turiu atvejį, jeigu taip sakyti, iš 18 amžiaus. Gyveno tokia Teofilė Konstancija Radvilaitė, ištekėjusi Moravska, kuri jau apie 1760 kažkelintus metus, datos tikslios nepasakysiu, dalyvavo mūšyje su rusų kariuomene. Bet irgi labai panašios biografijos žmogus, reiškia, tėvai mirė, gyvena pas brolį, tas brolis ten visokių cūdų prikrečia, ją bando už vyro išleisti, kuris jai nepatinka, tas jaunikis sužinojęs, kad jinai ten nelabai jo nori, nušauti ją bando, žodžiu. Ir jinai, irgi turi asmeninių kažkokių polinkių, matyt, aktyvesniai veiklai, mergina. Ir kuomet jos brolio, reiškia, vieno iš Radvilų kariuomenė, privati kariuomenė, susiduria mūšyje su rusų kariuomenė, jinai taip pat kovoja, dalyvauja tiesiog mūšyje. Tai kitaip sakant, čia mes turbūt Pliaterytės atveju taip pat neturėtume kalbėti apie kažkokią pasikeitusią poziciją. Čia yra asmenybės, reiškia, bruožai, yra susiklošusios aplinkybės ir panašus dalykai. Kaip jos įvaizdis vėliau pasitarnavo, tai čia jau vėlgi kitas dalykas, labai smarkiai. Taip. Ir pavyzdžiui, šitos mano Radvilaitės atveju jinai ištekėjo savo, Pliaterytė numirė, nepavyko į šeimos sukurti. O maniškiai gyveno ilgai ir sėkmingai. Ištekėjo už to, ko norėjo. Daug žemesnio socialinio, kilmingojo, bet reiškia dvariškio brolio. Ištekėjo nuvažiavus, pasakė vyskupui, žinai, čia tokio mes padėti, kad reiktų mūsų sutuokti. Sutuokti vyskupui. Išvažiavo į Europą, parašė kelionių po Europą dienoraštį. Tam dienoraštį rasit ko tik norit, tik ne suknelių ir madų. Jodinėja, tvirtovės, žirgai, kas tik tai norit, bet jokių ten madų, blizgučių ir kažkas tokio. Ir apskritai tas toks būdas, jinai bijo vandens, o turi pasirinkimas vienos kelionės etapo, jinai turi reiškia, arba ilgą kelionę sausumą, arba plauktupe, o jin bijo. Ir rašo. Žodžiu, aš susikaupiau ir supratau, kad turiu save nugalėti ir turiu ugdyti savo valią ir plaukti. Ir plaukinimai, reiškia.
per anksti. Aš taip tyliai galvoju. Čia ne priekaištas mano pasvarstymas. Aš kalbu apie užuomazgas. Tai bandymas ieškoti užuomazgos. Nieka daugiau. Taip ir galiausiai taip pateikiama, kaip Na taip, nes jeigu trumpai, tai dar tos Lenkų kovotojos, kur iš tikrųjų palyginus su Emilijos Pliaterytės, reiškia, kovinė patirtim, kuri buvo labai jau kukli, mes nekalbėsim apie tai. Reiškia, jos po sukilimui pasibaigus atgal sugrįžo į šeimas, vedė ir apie jas buvo praktiškai užmiršta ir jos tapo nežinomus ir jokių veiklų platesnėm jos neužsiminėjo. Kaip tas Pliaterytės mitas, kaip tokios feministės kovotojas, kada jisai pradėjo būti kūriamas ir nes kitos santuokos irgi nepasižymėjo ypatingai profeministėmis pažiūromis. Be jokios abejonės, mes šitoje teritorinėje erdvėje tai galim kalbėti apie emancipaciją aristokratijos luomę pirmiausia, o visa kita yra vėlesnių laikų dalykai. Šiandieną pas mus darniam pasaulyje galimos laisvos interpretacijos. Tai sutikau, kad Emilija Pliaterytė buvo pirmoji feministė šitoje teritorijoje. Tai čia yra vienos amerikiečių istorijos toks teiginys. Tai analizuokime, dirbkime, ieškokime. Man tai labai patiko komunikacija ir bendravimas su tėvais. Visos trys ten ar dar daugiau išėjo į kariuomenę tėvam nežinant. Tai koks santykis, kaip dažnai laiškų rašydavo. Kažkaip tai nebendraudavo laiškais. Na taip, jeigu Emilija būtų turėjusi tėvus ir vargiai būtų pavykę, nebent tas atvejis, kai būtų tiesiog pabėgusi nuo tėvų, nes kitaip moters dalyvavimas sukilime tiems laikams buvo neįmanomas praktiškai. Tai Emilija neturėjo. Tai aš ką tik akcentavau, motina mirė prie sukilimo, o jie tėvai išsiskyrė ir su tėvu nebendravo. Taip. Jo, tai jie tiesiog buvo vieniša, kuri bendravo su savo pusbroliais ir aš įsivaizduoju, darė ką nori. Bet kitos dvi turėjo, viena buvo uždaryta. Identiškos likimai. Arba iš benediktinių vienuolyno, arba tėvai žuvo kaip Ašmenoje ir tas mums visur atsekti tą patį dalyką, kad jiems socialiniai santykiai padeda spręsti jaunystės, šėlsmą, norą, dar kažką, vizijas, idealus. Nes priešingų atveju būtų sudėtinga tai padaryti tiesiog. Turėtumėm daugiau klausimų? Gerai, tai ačiū Virgilijau už šitą prašymą. Apie Emiliją Pliaterytę, po to man būtų labai. Prašau. Tai sveiki dar kartą visi. Jeigu kas manęs nežino, tai trumpai prisistatysiu. Esu Jolita Sarcevičienė, Lietuvos istorijos instituto LDK istorijos skyriaus mokslo darbuotoja. Mano tyrimų sritis gana keičiasi ir linkusi plėstis, pradėjus nuo šeimos ir moters istorijos tyrimų. Pastaraisiais metais aš daugiau dirbu su mentaliteto istorija ir su vilniečių kasdienybės istorija. Ir kadangi mane visada labai domino žmogus su visom jo ydom, su visais jo didžiais ir menkais sumanimais, tai kažkaip po truputėlį, matyt, logiškai priėjau prie EVA dokumentų ir turėjau tokią svajonę su kokiu nors dienoraščiu padirbėti iš LDK laikotarpio. Tai tokia proga man pasitaikė, nes Lietuvos mokslo akademijoje žodis suradau nėra tinkamas, jis buvo žinomas ir iki manęs, yra saugomas toksai Merkinės seniūno Antano Kazimiero Sapiegos dienoraštis, apimantis labai nedidelį 11 metų laikotarpį nuo 1722 iki 1733. Tačiau pats dienoraštis yra 750 puslapių rankraštinis šaltinis, 2 didelės storos knygos.
pirma dienoraščio dalis Lietuvos mokslo tarybai parėmus jau išleista, antrai gavau finansavimą ir tikiuosi, kad po 3 metų pasirodys ir antra dalis. Bet kadangi čia šiandien ir vakar daug kalbėjom apie tuos istorikų kelius ir klystkelius profesinius, visą šitą intro darau dėl to, kad papasakočiau šiek tiek, kaip atsiranda, kaip temos kartais plaukia viena iš kitos ir kaip tas istorikas arba leidžiasi jų vedamas, arba nesileidžia. Tai greta to dienoraščio publikacijos tyrimų man pasirodė labai įdomu patyrinėti tam tikras jo autoriaus, tai yra Sapiegų giminės atstovo tapatybės formavimo aspektus. Ir pasiėmusi tyrimų temą, aš dienoraščio medžiagą ketinau papildyti jo korespondencijos medžiagą. Tada paaiškėjo, kad jo pačio laiškų yra išlikusių, na, sakykime taip, ne tiek jau daug, apie 500, bet užtat jam rašytų laiškų šiuo metu aš jau žinau apie 1500. Tai, žodžiu, tas mano tyrimų laukas plečiasi ir nežinau, kur tai mane nuves, bet šiuo metu atvedė čia su pranešimu, kurio pagrindas yra ne Antanas Kazimieras Sapiega, o jo žmona Teresė Rachelė Sapiegienė. Tiesiog moterų korespondencija, kaip LDK tyrinėtojai čia esantys žino, yra labai nedaug tyrinėta Lietuvoje. Aišku, visi žino Barboros Radvilaitės korespondenciją, yra šiokie tokie Dovilės Keršienės tyrimai apie Lietuvos valdovių korespondenciją, tačiau tai toli gražu neišsamūs tyrimai. Na ir skaitydama tuos laiškus, aš pagalvojau, kad verta pasigilinti į juos truputėlį atidžiau ir pažiūrėti, kokias temas, kokius aspektus ir kokius klausimus mes galime iš to išrutuliuoti. Tai čia buvo toksai intro, kaip aš atsiradau apskritai šitoj temoje su moterų korespondencija, tarsi nelabai susijusi. Ir dabar jau prie pačio dėstymo, prie pačios temos. Tai moterų korespondencija apskritai kaip istoriografijos tema yra labai gausi, labai plati, labai įvairialypė. Ir bet kas pabandęs, bent jau aš taip jaučiausi, pabandęs pasidomėti šiek tiek šitą istoriografiją, tai greitai uždariau kompiuterio langą ir sakiau, o Jėzau ne, nes čia aš paskęsiu. Tyrinėjama šitie šaltiniai naudojami tiek ekonominių santykių tyrimams, tiek politinės istorijos tyrimams, tiek mentaliteto, tiek šeimos santykių, tiek galios ir valdžios santykių tyrimams, kaip literatūriniai kūriniai ir daugybė įvairių aspektų. Apskritai, tyrinėtojų dėmesį, žinoma, daugiausiai traukia tokios, išskirtinės korespondencijos ratus sukūrusios moterys. Aš iš karto pasakysiu, kad kalbu apie, sakykime, laikotarpį iki 19 amžiaus, ar ne, nes paskui prasideda truputėlį kitas jau laiško ir apskritai egodokumentikos samprata ir pačio autoriaus santykis su savo rašytiniu palikimu. Čia kaip pavyzdį būtų galima paminėti, kad pavyzdžiui tie patys dienoraščiai iki 18 amžiaus pabaigos, iki 18 amžiaus 80-mečio iš principo jie nefigūruoja kaip reflektyvus šaltinis. Tai yra, autorius dienoraštį rašo ne todėl, kad norėtų jame išsipasakoti ir ne todėl, kad norėtų jame atskleisti savo asmenybę, o tiesiog tai yra labai praktinės priežastys, ar ne? Ir jeigu, pavyzdžiui, apie tą patį Sapiegos dienoraštį kalbėtume, jisai yra rašytas, tai yra valdų administravimo dienoraštis.
tai yra kažkas panašaus į tai, ką mes dabar vadintume darbo užrašais. Jame nėra refleksijos, žodžio aš manau arba aš galvoju tuose 750 puslapių nėra. Tai yra aš nuvažiavau, aš gavau, man pasakė, aš atsakiau, aš pasiskolinau, skolos neatidaviau ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai. Ir viena vertus tai yra labai įdomu, nes iš to išeina daug detektyvų ir tada tu mėgini, sakykime, tuos pačius tapatybės dalykus rekonstruoti per kažkokius būdvardžius, per įvardžius, pasiremdamas kitais šaltiniais ir panašiais dalykais. Nes autorius, kuris nenori tam tikrų dalykų atskleisti, savicenzūros mechanizmas labai stipriai veikia ir reikia, taip sakant, apeiti tyrinėtojui tą situaciją, bandant surasti tokių silpnų vietų ar kažkokių tai atvirumo momentų iš visai kitų šaltinių. Tai noriu pasakyti ir apie tuos laiškus, kad šiuo atveju moterų korespondencija yra mums labai svarbi, nes ypač kalbant apie moterų viešąjį gyvenimą, apie jų dalyvavimą politinėje veikloje, apie jų dalyvavimą ekonominiuose įvairiuose procesuose, apie jų santykį su už šeimos rato esančiais asmenimis, mums yra labai svarbu, nes kitų šaltinių, atskleidžiančių jų poziciją ir atskleidžiančių jų savivoką, jų mentalitetą, jų pasaulėžiūrą mes nelabai turime iki XIX amžiaus. Tai dėl to čia kaip ir toks retorinis pastebėjimas, kad tyrinėkime moterų korespondenciją. Tai iš tikrųjų šio mano pranešimo tema, kaip jau sakiau, yra merkinės seniūno Antano Kazimiero Sapiegos žmonos Teresės Rachelės Sapiegienės 22 laiškai rašyti per pusmečio laikotarpyje. Atrodo, tai yra labai mažai, tiek laiškų skaičiaus atžvilgių, jau ir nekalbant apie tai, kad chronologiniu požiūriu tai yra labai mažai, pusę metų. Tačiau paradoksas tas, kad šitie laiškai atspindi, jų turinys yra visiškai skirtingas dėl aplinkybių, kurias tuojaus papasakosiu. Tai laiškai reiškia rašyti 1727 metais balandžio-rugsėjo laikotarpiu ir remdamasi to Sapiegos dienoraščių jau minėto, aš iš principo galėjau rekonstruoti aplinkybės, kuriomis atsirado šitas susirašinėjimas. O atsirado šitie laiškai dėl to, kad per šituos 6 mėnesius Sapiegos didelį laiko tarpą gyveno atskirai. Tai yra 1727 metų balandžio 2 dieną Sapiega išvyko į Horkus, į didelę valdą savo Baltojoje Rusioje, kurią tikėjosi išpirkti iš Aleksandro Menšikovo. Nežinau, kiek žinote, kas buvo Aleksandras Menšikovas, Petro I favoritas. Ir Sapiega buvo su juo susijęs per šitą valdą ir tikėjosi ten sutvarkyti savo tam tikrus valdų reikalus. Ir iš tų Horkų, kuris išbuvo pusantro mėnesio, nuo balandžio 2 iki gegužės 13, per Baltosios Rusios keletą vietovių, kur taip pat tvarkė savo reikalus, jisai sugrįžo tik tai birželio 7 dieną į Derečiną, kur susitiko su žmona ir praleido drauge visą vasarą. O per tą laiką jie iš principo gyveno savo valdose, ar ne, Derečine arba Zelvoje. Jeigu ir išsiskirdavo, tai 2-3 dienoms, lankydavo netolimus kaimynus ir tiesiog užsiėmė savo kasdieninę veiklą. Tačiau rugpjūčio 25 dieną Sapiega dienoraštyje pažymėjo, kad žmona išvyko į Vilnių tvarkyti savo ir mano reikalų.
Aš negaliu atsakyti, kodėl nevyko kartu pats Sapiega, tačiau vėlgi iš jo dienoraščio ir konteksto aš suprantu, kad jis tuo metu sirgo. Jis buvo iš principo labai ligotas žmogus, sirgo tuo metu vizitinė kilmingųjų vyrų liga buvusią podagrą. Podagra tai yra sąnarių liga, apsunkinanti smarkiai judėjimą ir iš principo negydoma tais laikais. Galima buvo tik tai palengvinti kažkokius jo simptomus, bet iš principo nežinota, ką su ja daryti. Ilgainiui jinai žmogų iš vis paversdavo neveiksniu fiziškai. Dėl ištinusių sąnarių, dėl didžiulių skausmų ir panašiai. Tai šiuo metu, apie kuriuos mes kalbame, Sapiegai yra 38 metai ir jis yra, iš tikrųjų labai smarkiai tą podagrą pasiligojęs, jinai kartais keliems mėnesiams jį prikausto prie patalo, jis negali daug judėti, o jo socialinės padėties žmogui judėjimas yra, taip sakant, spiritus movens, nes jis turi judėti, įvairūs susitikimai, valdos ir panašus dalykai, tai kitaip sakant, jisai tarsi iškrenta iš to konteksto, negalėdamas pats tvarkyti reikalų ir jisai tą savo žmoną išsiunčia į Vilnių tvarkyti reikalų. Taigi išvykstančiai į Vilnių žmonai jisai davė keletą blankietų. Blankietai yra tokie dokumentai įvairių formų, kurie nepasirašyti ir neužpildyti. Tai pavyzdžiui, jeigu tai yra skolos kažkoks raštelis, tai jame neįrašytos kokios nors sumos ar ne, arba kažkokios sąlygos, jeigu ten užstato dokumentas, bet jis jau yra pasirašytas. Kitaip sakant, žmona ar kažkokie teisiniai įgaliotiniai turintys tuos blankietus gali tvarkyti reikalus netgi savininkui, šiuo atveju Sapiegai, nesant kartu. Taigi davė keletą blankietų, iš kurių 2 buvo skirti LDK vyriausio tribunolo deputatams, o kiti domininkonams, su kuriais Sapiega tuo metu mėgino sureguliuoti įsisenėjusias nevykdomo Polubinskių legato Derečino vienuolynui skolas. Be to, vasarą gavęs žinių apie rimtai sunegalavusi Aleksandrą Menšikovą, Sapiega žmonai pavedė Vilniuje tvarkyti ir jau pirma mano minėtų Horkų perėmimo klausimas. Dienoraštyje Sapiega pažymi nuolat rašė žmonai, smulkiai nurodęs, ką reikia nuveikti ir su kokiais asmenimis susitikti ir aišku, mini pats gavę žmonos laiškus, trumpai aprašo jų turinį. Maždaug po mėnesio, rugsėjo 28 dieną, Sapiegai jau šiek tiek pagerėjus sveikatai tikriausiai pats išvyko į Gardiną, kur atvykęs sužinojo, kad dabar savo ruožtų jo žmona Vilniuje apsirgusi ir vėluosianti atvykti. Nors iš dienoraščio įrašų aišku, kad jis labai laukia tos žmonos ir nori, kad jinai greičiau atvyktų ir netgi atidėliojo kai kuriuos susitikimus, planuodamas ją pasitikti. Panašu, kad Sapiegienė sirguliavo visą mėnesį ir tik spalio 24 sutuoktiniai pagaliau susitiko. Įdomu tai, kad Sapiegienė apie savo sveikatą laiškuose vyrui nerašo. Užsimena labai trumpai, bet labai minimaliai. Kai tuo tarpu sveikatos tema jos laiškuose yra svarbi, bet apie tai šiek tiek vėliau. Dabar galbūt prieš tuos laiškus pradedant analizuoti, dar norėčiau šiek tiek dėmesio skirti apskritai situacijai Sapiegų šeimose, kaip šeimoje, kaip sutuoktinių poros. Tai Antanas Kazimieras Sapiega, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės stalininko Jurgio Stanislovo Sapiegos ir Izabelės Elenos Polubinskytės sūnus ir Teresė Rapkelė Sapiegienė, mergautinė pavardė Vyhovska, Minsko kaštelionų Danieliaus Vyhovskio ir Teresės Druskos Sokolinskos dukra susituokė spėjama, kad 1719 metais. Teresė Rachelė tai buvo antroji santuoka. Iš pirmosios, gana neilgos santuokos su Darstūniškio seniūnu Karoliu Oginskiu, ji jau turėjo 2 vaikus, sūnų Juozapą ir dukterį Antoniną Teresę. Istoriografijoje minimi Teresės Rachelės ir Antano Kazimiero santuoką lydėjo nesutarimai tarp Sapiegų ir Oginskių, nes Oginskiai pasistengė
Marčią spustelėti ir na, kaip reikėtų sakyti, atėmė iš jo sūnaus Velioniui, tėvui, Velioniui vyrui priklausiusias Darsūniškio seniūno pareigas ir šitą, reiškia, situaciją sprendė LDK vyriausias tribunolas ir gana ilgai ta byla tęsiasi. Tačiau iš principo, iš to, ką aš esu skaičiusi ir kokius duomenis turiu, sutuoktinių santykiai buvo geri. Ir nors tas Sapiegos rašytas dienoraštis emociškai yra labai šaltas ir labai atsiribojantis nuo bet kokių emocijų, vis tiek iš jo konteksto galima suprasti, kad žmona jam buvo labai svarbi tiek emocinė prasme pagalbininkė, tiek kasdienėje veikloje pagalbininkė. Aišku, ypač dažnai jos pagalbos prisireikdavo vyrui sergant, tuomet ji rašydavo ir Sapiegos diktuojamus laiškus, kaip jau sakiau, vykdavo su jo pavedimais į Vilnių, tarpininkaudavo tariantis su kreditoriais, priimdavo užgriuvusius svečius, mėgindavo rasti būdų pasiskolinti pinigų, nes Sapiegas kentėjo skolose, skolos buvo ne jo, skolos buvo paveldėtos iš senelio, Jono Kazimiero Sapiegos, garsiojo Vilniaus Antakalnio rūmų statytojo. Tėvas Antano Kazimiero Sapiegos irgi nebuvo geras administratorius ir gyvenimo pabaigoje jo skolos siekė 1 milijoną auksinų, tai milijonas tais laikais buvo truputį daugiau negu šiais laikais milijonas. Ir žodžiu, jis tų skolų turėjo tiek ir žodžiu, visą gyvenimą su jomis ir, kaip čia pasakyti, ir jie stengiasi suvaldyti, ir stengiasi sumažinti, ir žodžiu, tai buvo jo nuolatinis ir kasdienis galvos skausmas. Taigi, visam šitam kontekste, ruošdamasis užrašyti žmonai dalį savo valdų, Sapiega dienoraštyje nepagailėjo jai pačio geriausio, kokį jis matyt galėjo iš savęs išspausti įvertinimo ir parašė taip. Tesaugo ją Dievas sveiką kuo ilgiau, nes kitos jai lygios žmonos pavyzdingo pastovumo, Dievo baimingumo ir visokieriopų dorybių, be jokio lengvabūdiškumo ir vėjavaikiškumo, kaip paprastai būna moteriškės, daugiau neturėsiu, o ir nenoriu. Aišku, įtakos tokiam jo vertinimui veikiausiai turėjo ir apskritai to meto visuomenėje tas įsigalėjęs šeimyninio gyvenimo idealas, kuomet buvo kalbama apie ramaus, nuosaikaus gyvenimo savo valdose idilę ir po praūžusio Šiaurės karo, kuris tęsiasi beveik 20 metų, prieš tai vidaus karas Lietuvoje, kurio centre beje buvo tie patys Sapiegos, kitaip sakant, po kelių dešimtmečių tokių suiručių ir visokių nesėkmių, jis matyt ypač buvo geidžiamas, nes sunkiai pasiekiamas. Todėl po visų šitų karų, epidemijų ir kitų panašių negandų, tas vaizdinys apie santarvės ir harmonijos pripildytą šeimos gyvenimą, kuriame žmona matyta kaip sumanė šeimininkė, rūpestinga vyro atžvilgiu, griežta ir tvirta su tarnais. Žodžiu, tokia partnerė ir bičiulė, šitas vaizdinys buvo labai gajus. Ir kas įdomu, kad būtent tokius palinkėjimus ir pati Sapiegienė išsakė vyrui sveikindama jį savo laiške Šventų Velykų proga ir linkėdama ilgus metus gyventi nuolatinėje ramybėje, neatsitolinant nuo manęs. Kalbant apie tą emocinį sutuoktinių ryšį, tai tyrinėtojai pastebi, kad tiek vyrai, bet dar labiau moterys nebuvo linkusios pernelyg atvirauti ir tų savo intymių išgyvenimų, asmeninių išgyvenimų kažkaip tuose laiškuose išlieti. Kodėl taip yra, tikriausiai vienareikšmiško atsakymo nėra, galbūt apskritai nepriimtinas savo emocijų ir savo privataus gyvenimo išviešinimas iš vienos pusės.
tai lėmė, iš kitos pusės siųsti laišką tais laikais buvo nesaugu iš principo. Laišką galėjo bet kas paimti tiesiog ir perskaityti, dėl to daugeliu atveju buvo stengiamasi dalintis informacija, kuri nepakenktų pernelyg daug, jeigu laiškas patektų į svetimas rankas. Ir jeigu jau laiške buvo rašoma išties svarbi ir nevienareikšmiškai įvairių požiūrių informacija, tai laiškas arba buvo įduodamas labai patikimam žmogui, kad būtų iš rankų į rankas perduodamas, arba laiške tiesiog būdavo parašomas priedas, kad apie tokį ir tokį reikalą papasakos tau pats tas pasiuntinys. Žodžiu, kitaip sakant, rašytinė informacija funkcionuoja lygiai grečia dalimi su verbalinė informacija dėl patikimumo. Nepaisant to, tiek Sapiegienės laiškuose, tiek kitų Lietuvos Didžiosios kunigaikštystės asmenų laiškuose ir vyrų, ir moterų, vis dėlto tos emocinius sutuoktinio saitus galime pastebėti. Ir tai, ką čia Saulius sakė, tai ar tuokdavosi iš meilės, tai taip utriruojant galima pasakyti, kad toks klausimas reiškia maždaug tą patį, tai ar tie žmonės turėjo jausmus. Tai aišku, kad turėjo ir tuokdavosi ir iš meilės, ir žudydavosi, ir vaikus mylėdavo, ir juos lupdavo. Visas emocinis spektras figūruoja ir šaltiniuose, ir visame kame. Taigi, vėlgi grįžtant prie tų pačių laiškų, daugelis, kuris skaitome to meto korespondenciją, susidurėme su tokiomis pasisveikinimo ir atsisveikinimo frazėmis, kada į adresatą kreipiamasi su labai nuolankiai, o atsisveikinant pabrėžiamas nužemintas santykis su juo. Ir be abejo, moterų laiškai netgi artimiausiems žmonėms, tiek tėvams, tiek vyrams, šitai taip pat turi. Ir standartinės iš tikrųjų aptariamo laikotarpio moterų pasirašymo formulės vyrams yra mylinti žmona ir nuolankiausia tarnaitė, o kreipimasis į sutuoktinį vėlgi standartinis yra mano ponė ir geradarė. Ir visą šitą rasime ir Sapiegienės laiškuose. Vis dėlto juose esama ir tokio didesnio intymumo, nes praktiškai visi turbūt 22 laiškai, gal su kokia 1 ar 2 išimtim, jie į vyrą kreipiasi mon très cœur, mano mieliausia širdie. Ir apskritai laiškuose nevengia tokių, meilių, turbūt pasakytume, išsireiškimų. Pavyzdžiui, atsisveikindama priduria: meiliai apkabinu ir bučiuoju savo mylimo kazelio akeles, o kartais emocingai tą savo ilgesį išreiškia, parašydama: ilgesingai laukdama kuo greičiau iš Rusios sugrįžtančio mano širdelės, dabar širdingai spaudžiu glėbyje savo mylimą kaziuką. O vienas atsisveikinimas, jau po tokio dar didesnio kažkokio matyti įsiskyrimo, kuomet, kaip jau sakiau, Sapiega buvo į Rusiją išvažiavęs, ji parašė taip: aš, kuri esu ir trokštu visą gyvenimą būti jūsų mylistos pono atsidavusią mylinčią žmona ir tarnaitę, su nuoširdžia meile apkabinu savo mylimą kaziuką, savo geradarį, atsiduodu jo maloniai ir meiliai. Apskritai tą Sapiegų santykių betarpiškumą kartais atskleidžia tokios tarsi visiškai paprastos detalės. Pavyzdžiui, sutuoktiniai išsiskiria, kai Sapiegienė išvažiuoja į Vilnių, jie išsiskiria ryte, Sapiegienė vakare jau važiuodama, sustoja kažkur nakvynės, jai nepavyko persikelti per Nemuną, nes Nemunas buvo dėl blogų orų patvinęs tuo metu ir ji tiesiog apsinakvojo ant kranto.
Ir staiga pakeliui pro šalį važiuoja kažkoks tai žmogus, kuris paaiškėja, kad kaip tik vyksta pas jos vyrą. Ir jinai rašo jam laišką. Laiške taip ir rašau, reiškia, sustojusi ten prie to Nemuno, jau visiškai tamsu, matau žvaigždės ir be tų kelių naujienų, kurias ten pakeliui per tą dieną pusdienį, kol išsiskyrė su vyru, sužinojo, jinai dar brūkšteli tokią frazę. Ir pats mano širdelė pasimatuok rankos apimtį, kad Vilniuje žinočiau, kaip nurodyti pasiūti marškinius. Tai nežinau, galbūt tai yra subjektyvu, bet man atrodo, kad žmona, kuri su vyru blogai sutarė ir kuriai tai yra ta santuoka ir tas buvimas kartu yra primestas ir nemielas, tikrai taip nerašys ir nesiaiškins. Prasta savijauta taip pat buvo jai proga išsakyti savo jausmus sutuoktiniui. Kaip jau minėjau, jinai Vilniuje susirgo ir iš to Vilniaus rašydama ji ne tik apgailestavo dėl ligos turėjusi atidėti išvažiavimą iš Vilniaus, bet ir atskirtį nuo sutuoktinio įvardijo kaip dar vieną prastą savijautą sustiprinančią aplinkybę. Labiausiai kamuojuosi, kad esu toli nuo savo širdelės. Geidžiu kuo labiausiai skubintis, jei galėčiau, nevažiuočiau, o skrisčiau. Vos tik šiek tiek atlieps, iškart išvažiuoju į Merkinę. Jei leis sveikata, atvažiuosiu į Gardiną, jei tokia mano širdelės valia. Bet iš šito, ką aš pasakoju, gali atrodyti, kad tai buvo tokie sentimentalūs, labai buitiški laiškai ir žodžiu, ar apskritai verta į juos kreipti dėmesį. Tai noriu pasakyti, kad šituose laiškuose mes iš principo matome pagrindinės tokias sferas, kurioje moteris galėjo veikti netgi tada, kai teisiškai jinai neturėjo galimybės juose veikti. Tai yra Lietuvos Didžiosios kunigaikštystės vyriausias tribunolas, tai yra santykiai kažkokie finansiniai, skolų, žemėvaldos klausimai ir kitos sferos. Ir dabar aš pamėginsiu keletų pavyzdžių apie tai papasakoti. Taip, čia susirasiu savo dideliam tekste. Tai, žodžiu, iš principo dienoraštyje mums Sapiega nerašo, kokius reikalus žmona turėjo sutvarkyti Vilniuje, tačiau iš jos laiškų vyrui sužinome, kad sostinėje jis sutiko su vyro teisiniais patarėjais, kurie atstovavo Sapiegą Lietuvos Didžiosios kunigaikštystės vyriausiam tribunole su teisininkais Zmejevskiu ir Bučinskiu. Deja, kaip paaiškėjo, reikalų sutvarkyti iki galo nepavyks, nes, kaip rašo Sapiegienė, trūko kai kurių dokumentų ir nebuvo aišku, iš kur juos gauti. Kai kuriuos Sapiegienės atvežtus dokumentus teisininkai supeikė, bet vis dėlto po tam tikrų abejonių ėmėsi su jais dirbti. Be to Sapiegienė skundėsi, kad darbai vilkinosi dėl dar vieno Sapiegos patikėtinio Krasovskio neprielankumo, kaip jinai rašo, ir netikėto išvykimo iš Vilniaus. Mat ji pati ne viską galėjo tinkamai išaiškinti likusiems patikėtiniams. Nepaisant to, Sapiegienė pasistengė susitikti su tribunolo maršalka ir išsiaiškino jo poziciją vyro bylų klausimų ir parašė sutuoktiniui, kad maršalkas esąs palankus, tik reikės dalyvauti prasidedant tribunolo Minsko sesijai. Čia mes matome būtent tą informacijos dozavimą, kada neminimos konkrečios bylos, neminima kamera palankus, bet abi dvi pusės žinojo apie ką kalbama. Aišku, surasti laiškus atsakymus, Sapiegos laiškus žmonai būtų labai įdomu ir tada tas vaizdas būtų pilnesnis, kol kas man to nepavyko padaryti. Galbūt šviesioj perspektyvoj pavyks. Ir šitam kontekste žmona galėtų atrodyti tarsi tiesiog tokia mediatorė, iš kurios pačios naudos tarsi nedaug. Jie nuvyko, nuvežė, kas buvo duota, pasakė, kas buvo liepta.
Tačiau viename iš laiškų ji patarė sutuoktiniui ir tarsi bando strateguoti jų poziciją to pačio tribunolo maršalkos atžvilgiu, nes patarė sutuoktiniui neskubėti atsakyti į tribunolo maršalkos norą išpirkti vieną iš Sapiegos valdų iki jau minėtos Minsko tribunolo sesijos ir parašė, mano širdelę reiktų nei žadėti, nei atsakyti, o atidėti iki Minsko. Kitaip sakant, jį demonstruoja tam tikrą reflektyvę poziciją visos šitos situacijos, visoje šitoje situacijoje. Apskritai, man atrodo iš tos korespondencijos, kad Sapiegienė pakankamai gerai orientavosi, iš kurių asmenų jį gali sulaukti paramos, o kurie linkę netgi ir pakenkti sutuoktiniui. Kadangi aš iš to pačio dienoraščio ir iš kitų tyrinėtojų darbų taip pat jau tų Sapiegos draugų ir nedraugų sąrašą jau žinau, man yra galbūt šitos dalykus paprasčiau suvokti ir tada tas jos įsigilinimas ir orientavimasis situacijoje, jisai yra akivaizdesnis. Jeigu, sakykime, aš šitos laiškus skaityčiau šviežiai ir neturėdama kitų šaltinių, galbūt jie man taip ir neatsivertų. Pavyzdžiui, tvarkydama vyro reikalus Vilniuje, kaip jau sakiau, trumpai jam pranešė, kad viskas susiklostė palankiai, nes nesant Kozelio nebėra ir reikalo sekti reikalų tribunole. O Kozelis buvo senas Sapiegų tiesiog visos giminės užkietėjęs, toksai idėjinis, sakyčiau, priešas ir žmogus besistengiantis šitai giminiai visais įmanomais būdais pakenkti, aišku, ne dėl to, kad jie jam nepatiko kaip Sapiegos, bet nepatiko dėl jų pozicijos, dėl jų užimamos įtakos, dėl jų sutelktos galios ir panašiuose reikaluose. Taip pat kitame laiške sutuoktiniui atskleidė, kad Vilniuje sutvarkė daug reikalų padedama vieno iš Sapiegos bendražygių Trakų Stalininko Davainos, paminėjo tą patį teismo patarėją teisiniais reikalais Zmenevskį, kuris nuolat buvo šalia ir labai daug padėjo, ir prašė vyro ne tik padėkoti jam už pagalbą, bet ir patikino sutuoktinį, kad Zmenevskis bus reikalingas Minske. Rašo, pati prašusi jį ten būti, bet įtikinėjo ir vyrą paprašyti Zmenevskį atvykti ir pažadėti atsilyginti, nes Minske tikrai pravers tokia pagalba. Šie palankus Sapiegienės atsiliepimai galbūt galėtų atrodyti perdėti, jei nežinotume, kad iš tikrųjų vis dėlto ji veikia vyrų pasaulyje ir dažnai jai tenka susidurti su visiškai kitokiu elgesiu, kuomet jis sulaukia neigiamo atsakymo tik todėl, kad yra moteris. Nes, kaip pavyzdys, antai pranešusi vyrui, kad Vilniuje sutiktas Pinsko vaiskis Ožeška žada paskolinti pinigų, paminėjo ir tai, kad jis nedalyvaujant tavo vylis, tai man kredito duoti nepanoro. Ir todėl prašė sutuoktinio skubintis iš Merkinės į Teričiną, kur keliauti rengėsi Ožeška. Iš dienoraščio aš jau žinau, kad šis Sapiegienės iniciatyva baigėsi sėkmingai, nes nors ir gerokai sirguliuodamas, bet Sapiega susitiko vis dėlto su tuo Ožeška ir iš tikrųjų pasiskolino jam taip trūkstamų pinigų. Na ir tikriausiai tokios sėkmės tam tikrais atvejais skatino Teresę Rachelę veikti toliau, bet kita vertus ji turėjo gerai suprasti savo ribotas galimybės veikti tose vyrų dominuojamose sferose ir nepaisant to ji buvo nusiteikusi kliautis tais savo asmeniniais gebėjimais ir rašė vyrui, kad tikisi įvykdyti jo nurodymus, nes dalį reikalų sutvarkė ir viena, nebuvo jokios pagalbos. Neradau nei jo mylistos pono Zmejevskio, nei mylistos pono Penčinskio, nei palankių deputatų. Nebuvo ir mylistos pono Ožeškos, o mylistą poną Vankovičių aptikau mirtinai sergant, susilaužė koją. Visai niekas nepagelbėjo, o viena aš moteriškė negalėjau visur būti. Radau mylistą poną Krasovskį, tačiau jis man nei kiek nepadėjo ir nesilaikė to, ką pažadėjo.
Visame šitame kontekste nenuostabu, kad ji pati yra pakankamai atsargi ir ne visada buvo linkusi aklai kliautis kitų patarimais. Nes kai jau minėtasis Krasovskis, kuris nepadėjo ir nesilaikė savo pažadų, pasiūlė jai už pagalbą padovanoti žiedą tribunolo maršalkai, Sapiega jo neatsakė, be reikalingos išlaidos, nes maršalka net norėdamas niekaip negali mums sutrukdyti. Kita asmenų grupė, kuria Sapiegienė galėjo kliautis, reiškia, veikdama toje viešoje erdvėje, jai buvo jos tėvų šeima. Apskritai iš Antano Kazimiero Sapiegos dienoraščio aiškėja, kad skirtingai nuo konfliktiškų santykių su tėvu, jos santykiai su uošviu buvo pozityvūs. Jis pasitikėjo uošviu, jautė jam pagarbą, mielai priimdavo savo dvaruose ir laikė patikimų partnerių tvarkant įvairius reikalus, ko nebuvo santykiuose su tėvu. Ir tikėtina, kad apskritai Sapiegų santykiai su Danieliu Vyhovskiu, jų ryšiai su Danieliu Vyhovskiu buvo seni ir labai patikrinti, nes šaltiniuose minima, kad dar 1701 metais Antano Kazimiero senelis Vilniaus vaivada tam pačiam Danieliui Vyhovskiui, Teresės Rachelės tėvui, perleido Lavoriškių vaitiją. Tai gali būti, kad ir šita santuoka buvo kaip tų tokių patikimų partnerių veiklos rezultatas, nes Antano Kazimiero senelis būtent šitą savo anūką Antaną Kazimierą Sapiegą paskyrė pagrindiniu paveldėtoju. Nesvarbu, kad su daugybė skolų, bet jisai gavo pagrindinį palikimą ir žinoma, kad jie santykius palaikė labai artimus su seneliu iki pat mirties, ar ne? Ir tikriausiai tada ta santuoka su šiaip tokio kaip ir neypatingą vietą, neypatingas pareigas užimančios asmens dukra atrodo kaip tam tikrų senų ir patikrintų bendražygių veiklos rezultatas, jeigu taip galima apibūdinti matrimonialinę politiką. Taigi, Teresė Rachelė taip pat dažnai susitikdavo su tėvais ir visada galėjo tikėtis jų paramos. Todėl nestebina, kad vyrui stengiantis perimti vieną iš didelių Sapiegų valdų, perimti iš tėvo Bychovą, kuomet Sapiegos svarstė galimybę pasiskolinti pinigų iš Teresės Rachelės tėvo, žmona buvo tarpininkė šiame sandėryje. Ir rašo vyrui taip: kalbėjau iš tolo, žinai juk, aš viena su tėvu kalbuosi sunkiai. Atsakė, kad iš jo mylistos pono ordinato pinigų ir procentų neėmė. Mano laikas jau čia man rodo, dar keletą minučių. Taigi, atsakė, kad iš jo mylistos pono ordinato pinigų ir procentų neėmė už visus tuos metus, taigi pinigų prisidėjo. Jei myliste ponas LDK stalininkas panorėtų deramai su mumis dėl Bychovo susitarti, mano tėvas turėtų duoti tuos pinigus ir paieškotų dar daugiau. Tačiau Dievas žino, ar jo mylista ponas stalininkas sutiks, nes Bychovo siekia daugelis, o mes ir taip turime daug skolų. Taip pat, būdama Vilniuje, laiške sutuoktiniui rašė, kad sostinėje užtruko ilgiau netikėjusi, mat atsirado neplanuotų reikalų iždo tribunolė dėl uždelstų mokesčių ir kitų, kuriuos sutvarkė padedant tėvui. Tėvas padėjo jai užmegzti ryšius ir su tuomečiu tribunolo maršalka, galėjusi padėti nagrinėjant vyro bylas tribunolė. Ir Sapiegienė rašo su maršalka susitikusi būtent pas tėvus, nes maršalka su tėvais labai bičiuliaujasi. Vėliau maršalka elgėsi labai maloniai, kaip rašo Sapiegienė, apsilankė ir pietavo mano namuose. Daviau jam statinę midaus, pats jos paprašė. Už tai man atsiuntė statinukę seno vyno, kurio Vilniuje nesama, o kitą kartą apsilankęs pakvietė mane pietų. Labai asmeniškų, nes iš moterų buvome tik aš, jo dukra, kurią tokią progą atsivežė iš vienuolyno, mano motina ir raštininkienė ponia Domsta. Priėmė mus labai maloniai, nes iki užtikrino ketinąs patarnauti visuose mūsų reikaluose, būti tikru bičiuliu.
Dar, kadangi laikas jau išseko, tai labai tik tai trumpai pasakysiu, kad Sapiegienė lygiai taip pat iš jos laiškų aišku, kad jinai nepaprastai aktyviai dalyvauja vyro skolų administravime. Kuomet vyras negali susitarti su vienu iš stambių kreditorių, kad jam 50 kartą atidėtų skolos mokėjimą, Sapiegienė ne tik rašo, kad jinai pati lankėsi pas tą Domskį, su juo tarėsi dėl atidėjimo, ne tik vyrui nesant organizavo vienos iš pagrindinių Sapiegų valdų, Zelvos miestelio ir dvaro apsaugą, kad kreditorius neužimtų to miestelio, nes visus teisinius dokumentus, visas teismo institucijas jis jau praėjęs ir gali tiesiog užimti tą valdą, kuri buvo užstatyta. Bet viename iš laiškų jinai vyrui rašo apie tai, kad, žodžiu, kai tik tai keliai pagerės, aš nuvyksiu pas Domskio žmoną ir pabandysiu su ja susitarti. Kitaip sakant, apibendrinant iš tų laiškų, mes matome, kad moters veiklos sritys buvo ne tik tai tas rūpinimasis dvaru, savo panelių, nes Sapiegienė turėjo savo nedidelį asmeninį dvarą, kur panelės buvo, tas vadinamas Frauzimer, kur turėjo keletą ten tų bajoraičių, kurias paskui išleisdavo už vyro ir duodavo jiems kraitį. Ne tik tai tokios dvaro buities organizavimas, ne tik tai rūpinimasis baudžiauninkais, maisto produktais ir taip toliau, jau aš čia dėl laiko stokos neskaičiau tokių labai emocinių ištraukų, kuomet 1727 metų pavasarį ištinka sunkmetis tą dvarą, kuomet žmonės badauja, dvesia gyvuliai, baudžiauninkai meta namus, išeina elgetauti, dvaras pilnas kažkokių tai ištinusių, nusibadavusių ir tikrąja to žodžio prasme pakampėm palangiais mirštančių žmonių. Ir jie su visu tuo turi susidoroti, nes skirtingai tikriausiai nuo dažnai mums siūlomo įvaizdžio, kad nerūpėjo tiems didikams valstiečiai ir tiems ponams buvo visiškai tas pats, kaip jie gyvena, taip iš tikrųjų nėra. Šitie žmonės buvo darbo jėga, kurios nuolatos trūko ir ne vienas protingas ir bent kiek su realybė nesusitikęs bajoras ar didikas nebuvo suinteresuotas, kad jo valstiečiai gyventų blogai. Ta prasme, jie turėjo mokėti mokesčius, bet jie turi gyventi pakankamai gerai, kad neišsilakstytų. Nes jie tada bėga, jie ten meta, jeigu padmetis, sunkmetis, jie viską meta, išeina elgetauti, pareis, nepareis, neaišku, pavasaris, nėra kam sėti, neužsėsi, žodžiu, su visom iš to sekančio pasiekmėm. Tai kitaip sakant, iš šitų 22 laiškų mes matome, kad yra labai plačios moters veiklos sritys. Matome iš laiškų, su kokiom žmonių grupėm ji gali bendrauti, iš ko gali tikėtis paramos ir kokios kliūtis jos veikloje ištinka. Taip pat matome jos mėginimus kurtis savo tokį galios ratą per tų Sapiegai artimų žmonių žmonas, tai yra tarsi formuoti tokius nuo vyrų atribotus įtakos tinklus. Tai visas šitas, mano nuomonė, šitas mažutis 22 laiškų kompleksas parašytas per pusę metų, jis labai gerai visą šitą kilmingų moterų kasdienybės veiklos plotį atskleidžia ir dar kartą mums primena, kad moterų korespondencija yra vertingas tyrimams šaltinis. Ačiū. Klausimus? Klausimėlį. Jūs ten minėjot, kad žodžiu, jinai nepasakojo savo vyrui, nerašė laiškuose apie savo sveikatą ir sakėt, užsiminsit, kodėl ir tam po to. Tai ten gal pratęs. Jo, čia yra toksai įdomus momentas, reiškia, jinai savo laiškuose koncentruojasi į vyro sveikatą. Ir koncentruojasi iki tiek, kaip čia pasakyti, iki tiek smulkmeniškai,
kad, aš pamėginsiu surasti, kad pacituočiau, reiškia, man atrodo, suradau. Jinai, reiškia, atsisako iš principo pati gydytis, nes vyras tuo metu serga. Ir rašo apie tai, kad vienam iš laiškų jinai, reiškia, jau tuo metu rašydama, kai iš dienoraščio aš jau žinau, kad jinai serga tame Vilniuje, ir jinai ginasi to paskirto gydymo, prisidėdama nerimu dėl sutuoktinio ateities. Nėra ko man čia gaišti dėl gydomųjų nuovirų, negersiu be tavęs širdelę, nes tau to reikia labiau nei man. Aš nieko nesergu, o tamstos mylis takojoms reikia vaistų. Ta patį sako ir ponas Gerlachas, čia Sapiegų dvaro daktaras. Jei dabar rugsėjį negalvosi apie savo sveikatą, vėl širdelė mano žiemą sirgsi, kaip neseniai sirgai. Tad rūpinkis savo sveikatą, niekai turtas, kai neturėsi sveikatos. Ir tokių jos ištarmių, kai maždaug nekreip dėmesio čia į mane, tai tas susitelkimas į vyro sveikatą, rūpinimasis jo sveikatą, skatinimas, kad jisai važiuotų, pavyzdžiui, į Varšuvą gydytis. Ten yra dienoraščiai toks epizodas, kada Sapiega, jau būdamas Baltosios Rusios, reiškia, savo valdose susirga ir nėra po ranka to dvaro gydytojo, kažkur ten išvažiavę jie. Jisai išsiunčia miestelį ten artimiausią daktaro, o tas jo pasiuntinys pakeliui, neklauskit manęs kokiu būdu, taip neįsivaizduoju, kad nesimėtydavo tais laikais daktarai pakeliesi, bet žodžiu pakeliui pagavo kažkokį kitą daktarą, žydą, ir jį atsivežė į dvarą. Ir tas žydas, reiškia, jau ten kažką gydo, kažką daro, kažkokias tai vaistažolių, reiškia, vonias ten tam Sapiegai skiria, realiai nieko blogo iš to aprašymo jis ten nedaro. Ir staiga kyla skandalas. Jam rašo pusbrolis, rašo dėdė, kad tu ką čia dabar darai, kam čia savo sveikatą patikėjai. Ir tas Sapiegienė atvažiuoja ir irgi ten į barą, kad žodžiu jis čia kažkokiam nerimtam žydelį tą savo sveikatą patikėjo. Kitaip sakant, tas moteriškas toksai, moteriškų prioritetų toksai labai išsidėliojimas aiškus, jinai neturi kada savim rūpintis, nes reikia tą vyrą pašildytais rankšluosčiais ten sąnarius jam klostuoti, apie ką beje irgi rašo Sapiega dienoraštį, kad žmona šiltais rankšluosčiais mano sergančios kojas klosto. Tai todėl ir apie save nerašė. Šiaip labai prikaustė dėmesį visų to pasakojimų, labai smagu buvo klausyti, bet įdomu, koks Sapiegų tos santuokos pats likimas, gal irgi galite trumpai gal kažkiek papasakoti. Natūralus, abudu numirė. O jei rimtai, tai iš tikrųjų, jie palikonių neturėjo. Spėjau, kad, kaip čia dabar pasakyti, Teresė Rachelė jau turėjo vaikų pirmoji santuokoje, tai reiškia, jinai galėjo turėti vaikų. Tai spėjau, kad tikriausiai Sapiegos podagra čia turėjo įtakos. Tai Sapiega mirė 1739 ir po kelių metų mirė Teresė Rachelė. Abudu jie palaidoti Derečine, iš Derečino dabar nieko neliko Baltarusijoje. Buvo didžiulis dvaras, po Lubinskių, paskui Sapiegų valda su didžiulė meno kolekcija, biblioteka, išpuoštas, išdailintas, puikus rūmai. Atsitiko taip, kaip su daugeliu mūsų dvarų. Kolekcijos buvo po 1832 metų išgabentos į Peterburgą. Dvare įrengta, dabar bijau sumeluot, kažkokia tai pramonės įmonė, ar tai dažų kažkokia gamykla, bijau dabar sumeluoti. Žodžiu, šiuo metu ten be keletos tūkstančių nuogriuvų nelabai kas ir yra. Paklausinėti. Kaip suprantu, Sapiegienė buvo
išties protinga moteris ir aktyvi, bet tas visas josios fokusas buvo šeimos interesų reikaluose, o kokiuose nors platesniuose kontekstuose visuomeniniuose, ar pavyko aptikti pavyzdžių. Ta prasme, aš nežinau, koks buvo jos korespondentų ratas. Be šitų laiškų vyrui aš kol kas kitų jos laiškų neturiu. Ieškoti būtų tikriausiai įmanoma. Turiu dar porą laiškų rašytų po Sapiegos mirties Radviloms. Bet turiu kaip patį faktą, dar nežiūrėjau, spėjau, kad ten bus kokie nors turtiniai interesai. Dabar apie tą viešumą ar neviešumą. Apskritai, tas Sapiegos tokių kaip didelių fundacinių kažkokių projektų nevykdė, nes skolos ir nėra tam pinigų. Iš jos laiškų, iš rašto dukto, nes mūsų reiškia laikotarpiu dar galima daug pasakyti apie žmogaus išsilavinimą, ne apie patį raštingumo faktą, bet apie tai, ar jis yra rašto žmogus ar nėra. Tai akivaizdu, kad jį koresponduoja daug, nes tai yra įgudusio rašyti žmogaus duktas ir akivaizdu, kad jai tos laiškus rašyti nėra kažkoks ypatingas įvykis, ar ne? Nes, pavyzdžiui, tai labai gerai matoma, kada prie jos laiškų, poroj laiškų yra kitų moterų, Sapiegos klientų, bendražygių žmonų, ten kažkokios žinutės prirašytos su kažkokiu prašymu ir panašiai. Tai didžiulis skirtumas. Iš tų moterų rašysenos mes, matom tokį tarsi raidžių kopijavimą, kada raidės iš tokių detalyčių susideda, jos tarpusavy nesujungtos, ta A raidė iš tokių dviejų paskirų brūkšniukų, N raidė iš kažkokių tokių ir netgi sunku skaityti. Sapiegienės rašysena rodo, kad ji rašė daug. Tai aš tikrai nemanau, kad vyras buvo vienintelis jos korespondentas. Tas korespondentų ratas vėlgi tiesiogiai susijęs su tuo, kiek tu figūruoji viešojoje erdvėje, nes jis yra formuojamas iš to, su kokiais žmonėms susitinki, ar ne, kur tu dalyvauji. O iš dienoraščio aišku, kad Sapiegos dažnai keliauja kartu, pavyzdžiui, vyksta ir į tos pačius tribunolo sesijas, ne tik Vilniuje, bet ir kitur. Tikrai vyksta kartu kartais į Varšuvą. Žinau, kad 1732 metais jie kartu vyko į Čenstakavą, tokia kaip ir piligriminė kelionė. Beje, labai įdomus toksai momentas apie tą savivoką, reiškia, nuvažiuoja jie į tą Čenstakavą, Sapiega dienoraštyje aprašo tą kelionę ir rašo kelionės pradžioje, kad vykstam, reiškia, į tą piligriminę kelionę, atlikdami kaip po įžadą. Ir vienintelis dalykas, ką aprašo apie Čenstakavą, yra jos lobyno turtingumas. Jokių dvasinių patirčių, jokio ten, kaip jisai jaučiasi ir panašiai. Jis rašo, mus nuvedė į lobyną. Milijonai. Čia aš cituoju. Milijonai. Mačiau 4, reiškia, sukneles, viena suvinėta perlais, kita suvinėta deimantais, 3 rubinais, 4 auksu. Tai tas žmogaus, reiškia, toks praktiškumas ir tuo pačiu vidinė cenzūra, čia yra mūsų laikotarpio šaltinių ženklas. Aišku, turbūt galime rasti išimčių. Žinau, kad Radvilos savo laiškuose nebuvo tokie santūrūs. Bet iš principo tas santūrumas ir panašus dalykai labai jaučiami to laikotarpio šaltiniuose. O grįžtant prie to, tai tikrai žinau, kad jinai kažkokius laikraščius skaitė. Nes tos galbūt ne periodikas spausdinti, ne rankraštinius laikraštėlius, nes vien šituose 22 laiškuose jinai mini vyrui siuntusi laikraščius iš Zelvos ir iš Rygos. Kitaip sakant, ta informacija ją pasiekė.
Tas jo, aišku, knygos neminimos, kažkokie tai ten mecenatystės aspektai neminimi, bet šitie dalykai neminimi ir Sapiegos dienoraštyje. Tai jos išsilavinimas tikriausiai buvo namų, o jos ta veikla kažkiek buvo atspindys ir to išsilavinimo ir tuo pačiu matyti tos socialinės padėties, kurią jie užėmė. O jų socialinė padėtis buvo labai keista. Viena vertus Sapiegos aspiracijos kaip Sapiegų giminės atstovo, jo noras dalyvauti politikoje, jo noras veikti viešoje erdvėje yra Everestas. Jo galimybės skendint skoloj ir tęsant tik tai merkinės seniūnų. Sapiegų kontekste, tai yra va čia. O kodėl? Todėl, kad santykiai su valdovu yra blogi. Ir jis visada yra opozicijoje, abiems saksams opozicijoje yra. Ir jam tų pareigų niekas neduoda. O plus tos skolos milijoninės. Ir žodžiu, šitai šeimai iš tikrųjų, nepasisekė šio požiūrį. Tai Sapiegų pabaiga, ne? Ne, kaip? Mano pranešime taip, bet iš principo tai ne. Ne, aš ne apie pabaigą. Tas įdomu, kad pagrindinis anūkas paveldėtojas, pagrindinis, Vaivados Vilnius. Ir faktiškai bankrotė yra, aš nežinau, ar jisai kredibilus iš viso yra. Tai ir pareigų negauna, tai čia liūdnas vaizdas. Taip, aš iš tikrųjų, bet man tas buvo kaip čia toks asmeninė refleksija. Aš kai radau tą dienoraštį, tokį tomą, aš galvoju, o Dieve, aš dabar čia kaip sužinosiu, ir tą sužinosiu, ir kaip čia viskas gerai. Ir taip skaitau 50 puslapių, atvažiavo, išvažiavo, parašė, davė pinigų, nedavė pinigų. Kas čia vyksta? Ir toks išlaikyto Brito įvaizdis. Man nežinau kodėl, epocha nesusiveda ir toks išlaikytas, jokių emocijų. Ten tėvas kažką prisidirba, žodžiu, iki tiek prisidirba, kad kontekstą, kas šiek tiek žino, sūnus tribunolė įrašo oficialų turto atsisakymą. Ta prasme, reiškia, kad jisai viso palikimo atsisako. Tai yra absoliučiai išimtiniai atvejai. Ir jis vis tiek apie tą tėvą, tėvas geradaris. Tėvas numirė 32 metais Varšuvoje, reiškia, prasiskolinęs, girtuoklis. Tėvų ta santuoka buvo žiauriai komplikuota, čia dar atskira istorija. Reiškia, žinomas visiems liebautojas ir skandalistas ir giminė apskritai jį galvojo, giminė, nes nesūnus, galvojo jį neveiksnių paskelbti tą tėvą. Ir tas tėvas, reiškia, jau numirė ten tais 32 metais ir Sapiega dienoraštį rašo. Reiškia, numirė, o buvo toks visų mylimas ir gerbiamas. Šitie momentai tada tą savicenzūros mechanizmą jie takšt ir iškelia, nes dienoraštį jis rašė, jau žinodamas, kad jis bus skaitomas. Jisai aiškiai deklaruoja, kad aš šitą dienoraštį rašau savo paveldėtojams. Šitas momentas yra labai svarbus. Ir tada aš kaip vėlgi tyrimų eigoj, radau Sapiegos laiškus Merkinės paseninkui, savo valdų administratoriui, ar ne? Ir aš negaliu patikėti, kad tai tas pats žmogus rašė. Ten emocijos tykšta per kraštus, visokie spalvingi posakiai, ten, žodžiu, visiškai kitas santykis su adresatu, visiškai kitas savo įvaizdžio konstravimas ir tam naudojama visai kita leksika ir visai kitas žodynas. Ir tas labai yra įtraukiantis tyrėjo momentas. Ačiū, Jolita. Ačiū. Nemažiau. Visas detalės. Ir kas, kaip, ką, kur keliavo, kaip dokumentai keliavo, kaip skundai ateidavo, kaip stengdavosi apeiti žmonės tos skundus, pavogti skundus. Įsivaizduoju. Ateina į CK, tarkim, jinai pasakojo tokią, jinai, reiškia, dirbo sekretoriate prie Sniečkaus. Bet Sniečkus jau sako, kas buvo, miegodavo prie stalo tiesiog, ten jau amžiai. Ir po to vienai prie Griškevičiaus, Songailės, Brazausko, jau labai ilgai jinai šitą dalyką pradirbo ir jinai pasakojo, kaip toks įdomus dalykas, kaip dingdavo
raštyje visi. Kadangi jinai, kaip žinote, mano projektas, va šiek tiek pristačiau pirmą dieną, ne, kai kalbėjome, tai mano pats projektas dabartinis vykdomas yra skundai. Nomenklatūros skundai Maskvai. Tai yra kaip skųsdavo ir koks jų turinys, ne, ir kaip Maskva tikrindavo tos skundus, ne, kaip Maskva atvažiuoja tikrinti ir kaip jinai reaguoja tos skundus. Maskvos instruktoriai buvo, tai reiškia, Maskvoje svarbiausias skyrius, tai organizacinio partinio darbo skyrius, kuris turėjo kuratorius, kiekviena respublika turėjo jai priskirtą kuratorių, kuris stebėjo iš Maskvos, palaikė ryšius su čionais valdžia ir žiūrėjo, ar viskas yra gerai. Ir kuratoriai, reiškia, buvo priklausę sektorių skyriui, tam pačiam organizaciniam partinio darbo skyriui. Tai man labai įdomu buvo ir man labai pasisekė, kadangi tai buvo 20-ieji metai, vasario mėnuo, prieš pat COVID-ą, aš skridau į Maskvą, na, taip pat kol kas paskutinė mano kelionė, tikiuosi kažkada dar nuvykti ir būtent tyrinėti laiškus, tai aš vykau į Maskvą ir kaip tik užėjau, na, tokius, na, laiškus, skundus, va būtent vieną papkę byla, fondas RGNI, tai reiškia Rusijos naujausias partijos archyvas. Ir ta byla taip ir vadinasi laiškai prieš, reiškia, Lietuvos vadovų prasižengimo atžvilgiu. Tai reiškia, atidėti į atskirą partiją. Tai nėra unikalu, daugelis respublikų, kiek aš mačiau, irgi kai kurių pavyko padaryti kopijas, nusirašyti, pasikonspektuoti, turėjo irgi. Bet lietuviška medžiaga buvo ypatinga man. Ir aš galvoju, klausykit, kadangi jau taip jau gaunasi, kadangi, na, kaip žinia, tas administracinis darbas kažkiek laiko kainuoja, ne, tai ir, na, reikia tokios projekto, baigiau antrosios sekretorius, generalgubernatorius, didelis projektas, daugiau negu 10 metų tyrinėjau, reikia kažko tai naujo ir galvoju, bus toks toks, nu, visuomenė, mūsų visuomeniai, kaip žinia, medija, žurnalistai labai mėgsta, iš karto ir klausimas ir apie nusikaltimus, ką blogai darė nomenklatūra. Nu, iš karto, čia va laiškai, kokia bloga nomenklatūra buvo, kokie tuometiniai vadovai buvo blogi, dabartiniai geri, tuometiniai. Na, bet tą projektą, kaip pradėjau ir kaip sakyti, aš, galima sakyti, nuo vieno ypatingo laiško, kurį dabar čia cituosiu, šito pasisakymo metu, tas laiškas yra iš 13 lapų. Ir kai aš pamačiau, apie ką tenais tas turinys, kadangi šitą reikalą šiek tiek suprantu, kadangi tyrinėjau, aš manau, kad suprantu. Kadangi man tie ryšiai, nomenklatūros tinklai yra svarbu, ir medžioklės rašiau, kitus dalykus, tenais virtuvės, tas nomenklatūras, tai, kas po kilimu vyksta, man tas labai įdomu. Tai aš supratau, kad wow, va čia tai laiškas, va čia tai viskas iš vidaus, va viskas eina ir taip giliai, ir kad na, čia vertas dėmesio ir pačiai. Va, mes atsimenu, kai tą tinklų projektą turėjom su Aine Ramonaitė, Jūratė Poliauskaitė, tai ir buvo, kaip gauti va tokią informaciją, bent kokią informaciją va, apie nomenklatūros. Nes, žinot, čia rinkimai po kropelį, tenais vienas kažką pasakė, prasitarė, ten kitas kažkur tai, reiškia, užsižymėjai toliau ir tenais tu gauni visą tokią kaip puzzle, bet dėliojasi, kad visas tas vaizdas susidarytų kas su tuo. Ir dalykas taip, kad kolegos nesuprastumėt, kad aš esu koks gandų pletkų rinkėjas, ar CK vazose, tai aš, kaip sakyti, man tai įdomu vis tik, kaip priimami politiniai sprendimai buvo, nes sistema pati, tai yra, kaip sovietinė sistema veikia, tai yra kiek tinklai, kiek formalios institucijos, kaip jos veikia. Tai vat, ir šitas dalykas ir esu priėjęs prie tokių, pavyzdžiui, išvadų, kaip konkrečiai tinklai suveikia investicijų politikų. Tai yra, kokia kryptis, pavyzdžiui, urbanistikoje, statybų pramonėje, kaip tai vystosi, kokios kryptis įgaunamos. Tai vat, čia renkuosi šitą medžiagą, ne šiaip savo tinklai patys įdomus, bet sakau, kaip Maskva reaguoja į skundus, bet taip pat ir kaip vykdomi politiniai buvo sprendimai. Na, bet apie tai šiek tiek vėliau, tai noriu ką pasakyti, kad iš tarnybinių moterų, tai yra, kurios buvo pareigose, ne žmonos, bene mano pavardintos tiek Jadvyga Krečiovienė, Poliauskaitė, Stankevičiūtė,
Klikūnienė ar Graginienė tikrai nebuvo, dar nepaminėjau moterų, su kuriomis beje nepavyko padaryti interviu, tai yra Eleonora Korvaneckaitė, ir žinoma, su kuria kalbėjau telefonu ir kurie jau nesutiko su manim susitikti, nes aš tą patirtį turiu, tai Leokadija Dešinskaitė, kuri buvo labai aukštas pareigas užimanti, tai buvo ministrų tarybos pirmininko pavaduotojo kultūros reikalavimų ir po to jau prieš pensiją buvo to paties LTSR aukščiausios tarybos prezidiumo pirmininko pavaduotojo. Bet ten man truputį pakenkė mano geri ryšiai, kai tikiesi, kad žmogus rekomenduos, o tas žmogus, kuris rekomendavo, nepadėjo, pakenkė. Ir tada tai pristatė taip, kad supranti, kad buvai pristatytas Leokadijai taip, kad su kuriuo susitikti beveik ir nereikėtų tada, nes, ką darysi. Taip pat atrodo, bent jau kai kurias moteris, kurios pasiekė tam tikrų karjeros momento aukštumų paminėjau, tai dabar norėčiau pasakyti, kad buvo moteris, kuri pirmoji galima skirti profesinė prasme pasiekusi, tai tokia įdomia pavardė yra Marija Abeciūnas. Jinai lietuvė iš Smolensko, vadinasi po okupacijos, sovietinės okupacijos, pasiekusi labai aukštai, jinai pasiekė buvo Smolensko obkomo pirmojo sekretoriaus patarėja iki 37 metų. Po to lengva suprasti, kad vyksta tos stalininės represijos 37 metų ir jinai netenka pareigų, kadangi reikia patikrinti, neturėjau laiko, ar nebuvo sušaudytas, represuotas kažkaip tas pirmasis sekretorius. Nes žinote, Stalino valymas, tas represijos 37-38 metų. Jinai tapo tada, reiškia, dramos teatro direktoriaus pavaduotoja ir jau po karo atsiųsta čia į Vilnių, buvo CK skyriaus sektoriaus vedėja. Ir prieš aukščiausias jos rangas buvo Vilniaus miesto, tai reiškia Vilniaus varkomo sekretorė, komiteto sekretorė. Tai vat būtent apie ją esu matęs jos vartės bylą. Tai dabar galima turbūt jūs įtarsite ir žinosite ir galėsit pasakyti, koks backgroundas ir kokios specialybės buvo moterų. Tų partinių pasiekusių profesijoje, karjeroje, partiniai moterų, kokia yra kryptis, kaip atrodo tokia išsilavinimo kryptis, specializacija, žemės ūkis. Taip, tai humanitarika, ideologija, ne? Tai yra visos, iš esmės visos per ideologinę. Išskyrus vieną, tai yra Leonora Blaževičiūtė, kuri buvo Molėtuose pirmoji sekretorė, tai yra agrarininkė, per agronomiją. Visos yra atėjusios per ideologiją, būtent per ideologinę kryptį. Ir kas labai įdomu buvo, dabar norėčiau skirti kelis momentus, kai su jomis kalbėjau, kaip jos mato, kaip reflektuoja praeitį pačią. Tai ideologija, žinot, tai yra pati pažeidžiamiausia, net atrodytų pati nesimpatiškiausias rytis, ideologas, viskas, sistemos palaikytojas, tai tas represorius, kuris žiūri, ar viskas tvarkingai, teisingai, su ideologija yra prievaizdis, tas sistemos įkūnytojas. Bet kai kalbėsi su jomis, tai interviu, tai netgi yra, pavyzdžiui, Halina Stankevičiūtė taip ir pasakydavo, neužsiimdavom kažkokią tai politiką. Politikos nėra. Nežinom, partija yra politika, ten žemės ūkis politikai, ne? Ten Brazausko statybos politikai, ne? Bet ideologija ne politika, tai yra kaip ir iš dalies jos teisios. Iš dalies teisios, kai jos išskleidžia, apie ką tai buvo. Bet jos kažką tai pamiršta pasakyti, ne? Bet tenais, pavyzdžiui, kaip Halina Stankevičiūtė, jinai taip ir sako, ten politinio švietimo namai buvo, tai jau čia politika darė. Čia politika, ideologija. O mes kas? Mokyklos, kultūra, renginiai. Kokia čia politika? Čia nėra politikos, ne? Bet kaip jos reprezentuoja, taip įdomiai. Taip nuveda šitą dalyką ir redukuoja visiškai. Čia praktiniai, miestas turi gyventi, ne? Mes kūrėme gyvenimą, mes kultūrą užsiėmėme. Tai ir
ir kitas dalykas yra, aišku, kurias reikėtų išskirti, tai yra santykis su religija. Jeigu ideologija, tai religija. Čia iš karto mes matome čia problemas ir klausim tada, kaip sakė, jos kas įdomu, nes jeigu kalbam apie life history, ne, tai čia yra geras pavyzdys, pačios pasakoja, ne? Tai yra, tu neklausi, kaip su bažnyčia, eina tai bažnyčia, ne. Jos pačios pradeda apie tai pasakoti, nes natūraliai kažkas tai matosi ant kažko, tai apie kažką tai reikia pasakoti. Kažką paaiškinti, ne, žmogui. Tai santykis su bažnyčia parodomas visą laiką labai pozityvus. Ne prieš bažnyčią, gink Tai reiškia, su kunigais santykiai labai geri, žmogiški tokie. Ne tai, kad bičiuliai būtų santykiai žmogiški, draugiški, supratingi, ne tai, kad supratingi, pagarbus vienas kitam. Na ir dabar, kai mes kalbėjome apie interviu metodą, tai, žinot, man labai įdomu buvo tas balansas tarp paties interviu, oralinės istorijos, nesakytinės istorijos ir sutikrinimo su faktais šaltiniais, apie ką Irena kalbėjo taip pat, apie ką mes esame diskutavę taip pat ir mūsų skyriuje metodais, apie patį interviu metodą. Tai, vat štai, na, Halinos Stankevičiūtės toks pasakojimas, jinai pasakojo labai įdomiai, kad jinai ilgą laiką nenorėjo stoti į komunizmą, kad jinai netgi vaikščiojo, lankėsi, vaikas būdama, ne, vaikas lankėsi bažnyčioje. Na, buvo, reiškia, krikštyta, ne tik krikštyta prie vienos komunijos, pirmą votą, žodžiu viskas. Ir tik tai po to 10 klasėje, ilgai nestodama į komjaunimą, įvyko tai, kad atvažiavo rusų kalbos mokytoja, sugraudino jo širdį ir jinai tada, na, sutiko galiausiai imtis šito komjaunimo, įstojo komjaunimo. Tai yra, na, mes neturime pagrindo to netikėti pasakojimo, tai yra, bet ar jums čia viskas gerai? Nemažiau. Visas detalės. Ir kas, kaip, ką, kur keliavo, kaip dokumentai keliavo, kaip skundai ateidavo, kaip stengdavosi apeiti žmonės tos skundus, pavogti skundus. Įsivaizduojate? Ateina į CK, tarkim, jinai pasakojo tokią, jinai, reiškia, dirbo sekretoriate prie Sniečkaus, bet Sniečkus jau sako, kas buvo, miegodavo prie stalo tiesiog, nu, ten jau amžiai. Ir po to jinai prie Griškevičiaus, Songailus, Brazausko, jau labai ilgai jinai šitą dalyką pradirbo, jinai pasakojo, kaip toks įdomus dalykas, kaip dingdavo raštyje visą. Kadangi jinai, kaip žinote, mano projektas, šiek tiek nepristačiau pirmą dieną, ne, kai kalbėjome, tai mano pats projektas dabartinis vykdomas yra skundai. Nomenklatūros skundai Maskvai, tai yra kaip skųsdavo ir koks jų turinys, ne, ir kaip Maskva tikrindavo tos skundus, ne, kaip Maskva atvažiuoja tikrinti ir kaip jinai reaguoja tos skundus. Maskvos instruktoriai buvo, tai reiškia, Maskvoje svarbiausias skyrius, tai organizacinio partinio darbo skyrius, kuris turėjo kuratorius, kiekviena respublika turėjo jai priskirtą kuratorių, kuris stebėjo iš Maskvos, palaikė ryšius su čionais valdžia ir žiūrėjo, ar viskas yra gerai. Ir kuratoriai, reiškia, buvo priklausę sektorių skyriui, tam pačiam organizaciniam partinio darbo skyriui. Tai man labai įdomu buvo ir man labai pasisekė, kadangi tai buvo 20-ieji metai, vasario mėnuo, prieš pat kovidą, aš skridau į Maskvą, na, taip pat kol kas paskutinė mano kelionė, tikiuosi kažkada dar nuvykti ir būtent tyrinėti laiškus, tai aš vykau į Maskvą ir kaip tik užėjau, na, tokius, na, laiškus, skundus, va būtent vieną papkę byla, fondas RGNI, tai reiškia Rusijos naujausias partijos archyvas. Ir ta byla taip ir vadinasi laiškai prieš, reiškia, Lietuvos vadovų prasižengimo atžvilgiu. Tai reiškia, atidėti į atskirą partiją. Tai nėra unikalu, daugelis respublikų, kiek aš mačiau, irgi kai kurių pavyko padaryti kopijas, nusirašyti pasikonspektuoti, turėjo irgi. Bet lietuviška medžiaga buvo ypatinga man. Ir aš galvoju, klausykit, kadangi jau taip jau gaunasi, kadangi, na, kaip žinia, tas administracinis darbas kažkiek laiko kainuoja, ne, tai ir, na, reikia tokios projekto, baigiau antrosios sekretorius, generalgubernatorius, didelis projektas, daugiau negu 10 metų tyrinėjau, reikia kažko tai naujo,
ir galvoju, pradės, bus toks toks, visuomeniai, mūsų visuomeniai, kaip žinia, medija, žurnalistai labai mėgsta, iš karto ir klausimas, ir apie nusikaltimus, ką blogai darė nomenklatūra. Iš karto, čia labai prašau. Kokia bloga nomenklatūra buvo, kokie tuometiniai vadovai buvo blogi, dabartiniai geri, tuometiniai. Na, bet tą projektą, kai pradėjau ir kaip sakyti, aš, galima sakyti, nuo vieno ypatingo laiško, kurį dabar čia cituosiu, šito pasisakymo metu, tas laiškas yra iš 13 lapų. Ir kai aš pamačiau, apie ką tenais tas turinys, kadangi šitą reikalą šiek tiek suprantu, kadangi tyrinėjau, aš manau, kad suprantu. Kadangi man tie ryšiai, nomenklatūros tinklai yra svarbu, ir medžioklėse, apie medžioklės rašiau, kitus dalykus, tenais virtuvės, tas nomenklatūros, tai, kas po kilimu vyksta, man tas labai įdomu. Tai aš supratau, kad va čia tai laiškas, va čia tai viskas iš vidaus, viskas eina ir taip giliai, ir kad čia vertas dėmesio ir pačiai. Mes atsimenu, kai tą tinklų projektą turėjom su Aine Ramonaite, Jūratė Chvaliauskaitė, tai ir buvo, kaip gauti tokią informaciją, bent kokią informaciją apie nomenklatūros. Nes, žinot, čia rinkimai po kropelį, tenais vienas kažką pasakė, prasitarė, ten kitas kažkur tai, reiškia, užsižymėjai toliau ir tenais tu gauni visą tokią kaip puzzle, dėliojasi, kad visas tas vaizdas susidarytų kas su tuo. Ir dalykas taip, kad kolegos nesuprastumėt, kad aš esu koks gandų pletkų rinkėjas, ar CK vazose, tai aš, kaip sakyti, man tai įdomu vis tik, kaip priimami politiniai sprendimai, nes sistema pati, tai yra kaip sovietinė sistema veikia. Tai yra kiek tinklai, kiek formalios institucijos, kaip jos veikia. Tai vat, ir šitas dalykas ir esu priėjęs prie tokių, pavyzdžiui, išvadų, kaip konkrečiai tinklai suveikia investicijų politikų. Tai yra, kokia kryptis, pavyzdžiui, urbanistikoje, statybų pramonėje, kaip tai vystosi, kokios kryptis įgaunamos. Tai vat, čia renkuosi šitą medžiagą, ne šiaip savo tinklai patys įdomus, bet sakau, kaip Maskva reaguoja į skundus, bet taip pat ir kaip vykdomi politiniai buvo sprendimai. Bet apie tai šiek tiek vėliau, tai noriu ką pasakyti, kad iš tarnybinių moterų, tai yra, kurios buvo pareigose, ne žmonos, bene mano pavardintos tiek Jadvyga Krečiovienė, Poliaunickaitė, Stankevičiūtė, Klikūnienė ar Graginienė tikrai nebuvo, dar nepaminėjau moterų, su kuriomis dėja nepavyko padaryti interviu, tai yra Eleonora Korvaneckaitė, ir žinoma, su kuria kalbėjau telefonu ir kurie jau nesutiko su manim susitikti, nes aš tą patirtį turiu, tai Leokadija Diršanskaitė, kuri buvo labai aukštas pareigas užimanti, tai buvo ministrų tarybos pirmininko pavaduotojo kultūros reikalavimų ir po to jau prieš pensiją buvo to paties LTSR aukščiausios tarybos prezidiumo pirmininko pavaduotojo. Bet ten man truputį pakenkė mano geri ryšiai, kai tikiesi, kad žmogus rekomenduos, o tas žmogus, kuris rekomendavo, nepadėjo, pakenkė. Ir tada tai pristatė taip, kad supranti, kad buvai pristatytas Leokadijai taip, kad su kuriuo susitikti beveik ir nereikėtų tada, nes, ką darysi. Tai vat, atrodo, bent jau kai kurias moteris, kurios pasiekė tam tikrų karjeros momento aukštumų paminėjau, tai dabar norėčiau pasakyti, kad buvo moteris, kuri pirmoji galima skirti profesinę prasme pasiekusi, tai tokia įdomia pavardė yra Marija Abeciūnas. Jinai lietuvė iš Smolensko, vadinasi po okupacijos, sovietinės okupacijos, pasiekusi labai aukštai, jinai pasiekė buvo Smolensko obkomo pirmojo sekretoriaus patarėja, iki 37 metų. Po to lengva suprasti, kad vyksta tos stalininės represijos 37 metų. Ir jinai netenka pareigų, kadangi reikia patikrinti, neturėjau laiko, ar nebuvo sušaudytas represuotas kažkaip tas pirmasis sekretorius. O nes žinote, Stalino valymas, tas represijos 37-38 metų. Jinai tapo tada, reiškia, dramos teatro direktoriaus pavaduotoja. Ir jau po karo atsiųsta čia į Vilnių, buvo CK skyriaus sektoriaus
ir prieš aukščiausias jos rangas buvo Vilniaus miesto, tai reiškia Vilniaus varkomo sekretorė, komiteto sekretorė. Tai vat būtent apie ją esu matęs jos įvartęs bylą. Tai dabar galima, turbūt jūs įtarsite ir žinosite ir galėsite pasakyti, koks backgroundas ir kokios specialybės buvo moterų. Tų partinių, pasiekusių profesijoje, karjeroje, partiniai moterų, kokia yra kryptis, kaip atrodo tokia išsilavinimo kryptis, tai specializacija, žemės ūkis. Taip, tai humanitarika, ideologija, ne? Tai yra visos, iš esmės visos per ideologinę. Išskyrus vieną, tai yra Leonora Blaževičiūtė, kuri buvo Molėtuose pirmoji sekretorė, tai yra agrarininkė, per agronomiją. Visos yra atėjusios per ideologiją, būtent per ideologinę kryptį. Ir kas labai įdomu buvo, dabar norėčiau skirti kelis momentus, kai su jomis kalbėjau, kaip jos mato, kaip reflektuoja praeitį pačią. Tai ideologija, žinot, tai yra pati pažeidžiamiausia, ne? Atrodytų pati nesimpatiškiausia sritis. Ideologas, viskas, sistemos palaikytojas, ne? Tai tas represorius, ne? Kuris žiūri, ar viskas tvarkingai, teisingai, su ideologija yra prievaizdis, tas sistemos įkūnytojas. Bet kai kalbėsi su jomis, tai interviu, tai netgi yra, pavyzdžiui, Halina Stankevičiūtė taip ir pasakydavo, neužsiimdavo kažkokią tai politiką. Politikos nėra. Nežinom, partija yra politika, ten žemės ūkis politikai, ne? Ten Brazausko statybos politikai, ne? Bet vat ideologija ne politika, tai yra kaip... Ir iš dalies jos teisios. Iš dalies teisios, kai jos išskleidžia, apie ką tai buvo. Bet jos kažką tai pamiršta pasakyti, ne? Bet tenais, pavyzdžiui, kaip Halina Stankevičiūtė, jinai taip ir sako, ten politinio švietimo namai buvo, tai jau čia politika darė. Čia politika ideologija. O mes kas? Mokyklos, kultūra, renginiai. Kokia čia politika? Čia nėra politikos, ne? Bet kaip jos reprezentuoja taip įdomiai, taip nuveda šitą dalyką ir redukuoja visiškai. Čia praktinė, miestas turi gyventi, ne? Mes kūrėme gyvenimą, mes kultūrą užsiėmėme. Tai vat ir kitas dalykas yra, aišku, kurias reikėtų išskirti, tai yra santykis su religija. Jeigu ideologija, tai religija. Čia iš karto mes matome čia problemas ir klausim tada, kaip sakė, jos kas įdomu, mes jeigu kalbam apie life history, ne, tai čia yra geras pavyzdys, pačios pasakoja, ne? Tai yra, tu neklausi, kaip su bažnyčia, eina tai bažnyčia, ne. Jos pačios pradeda taip pasakoti, nes natūraliai kažkas tai matosi ant kažko, tai apie kažką tai reikia pasakoti. Kažką paaiškinti, ne, žmogui. Tai santykis su bažnyčia parodomas visą laiką labai pozityvus. Ne prieš bažnyčią, gynybė. Tai reiškia, su kunigais santykiai labai geri, žmogiški tokie. Ne tai, kad bičiuliai būtų santykiai žmogiški, draugiški, supratingi, ne tai, kad supratingi, pagarbus vienas kitam. Na ir dabar, kai mes kalbėjome apie interviu metodą, tai, žinot, man labai įdomu buvo tas balansas tarp paties interviu, oralinės istorijos, nesakytinės istorijos ir sutikrinimo su faktais šaltiniais, apie ką Irena kalbėjo. Taip pat, apie ką mes esame diskutavę, taip pat ir mūsų skyriuje metodais, apie patį interviu metodą. Tai, vat štai, Halinos Stankevičiūtės toks pasakojimas, jinai pasakoja labai įdomiai, kad jinai ilgą laiką nenorėjo stoti komjaunimą. Kad jinai netgi vaikščiojo, lankėsi, vaikas būdama, jauna, vaikas lankėsi bažnyčioje. Buvo, reiškia, krikštyta, ne tik atkrikštyta prie pirmos komunijos, pirmą votą. Žodžiu, viskas. Ir tik tai po to 10 klasėje, ilgai nestodama į komjaunimą, įvyko tai, kad atvažiavo rusų kalbos mokytoja, sugraudino jo širdį. Ir jinai tada sutiko galiausiai imtis šito komjaunimo, įstojo komjaunimo. Tai yra, mes neturime pagrindų, turime tikėti pasakojimo, tai yra, bet ar jums čia viskas gerai? Kolektyvas paprašė manęs nepasirašyti, kad mes nepasirašytumėm pavardėmis. Tai kolektyvas, draugai,
yra su ašara, ne? Pats, reiškia, tekstas, akivaizdžios rusiškas tekstas klaidos. Lietuviškas stilius. Aišku, lietuvis rašė, ne? Yra kita užuomina, kad mes, žinot, reiškia, mes bijome tenais, bet mums jau seniau nėra ką prarasti. Matėjus Šurauskas? Gali būti. Jisai tais pačiais metais miršta, 81 metais. Jam nėra ką prarasti. Gali būti, mes su Tursą svarstėm, kas galėjo būti. Galėjo būti Januitis, bet galėjo būti iš tikrųjų pagal rašymo tokį šmaikštumą, ne, tokių stilių patį. Labai įdomus stilius, labai gražiai skaitosi Lietuvoje. Na, aš publikuosiu, tikiuosi, kad turėtų pagal planą išeiti šiais metais, bet galbūt nežinau, būtinai turėtų pasirodyti. Gali būti Zimanas. Zimanas buvo patekęs į nemalonę iš Keliačiaus. Ten buvo santykis, buvo paželintas. Jūs tai įsivaizduokim iš tiesos, ne, laikraščio, jis buvo svarbiausias organas jau spaudos, į komunistą. Nu, toks jisai skundėsi po to, skundėsi Maskvai, ten vaikštinėjo, ten sakė. Nes Sniečkaus artimiausias ideologas skaitėsi kaip Barkauskas ir Zimanas. Zimanas tik tai laikraščio vyr-redaktorius, ne? Barkauskas LKP-CK sekretorius ideologijai, bet nepaisant to, Zimano Sniečkus klauso labai. Barkauskas siunta dėl to, ne? Nes Zimanas užima statusą įtaką, kuris Sniečkui žymiai didesnį. Tai gali būti Zimanas, gali būti Januitis, bet man atrodo, na, Šumauskas, tai jis galėjo būti tam rate, dėliojant tą raštelę, ne? Bet ten rašyti turėjo šmaikštesnis toks žmogus, kuris turi žurnalistinę tokią viją. Tai aš sakyčiau, galėjo ir Zimanas, galėjo ir Januitis, bet pasirašo, kad maišai supras, viskas akivaizdu, ne? Bet eik kreiptis iš Šumauską. Tai čia vat taip. Bet jūs minėjote ten pradžioje, kad jau moteris funkcionierės valstybė pasiekusios tarsi vengia bendrauti su Tiškevičiene ir panašiai, nors po to sakėte, kad jos buvo super įtakingos. Tai kodėl jos vengia to tokio kontakto palaikyti? Nebūtų joms pačioms tai tarsi nauda. Taip, bet aš taip pat minėjau kitą dalyką, kad pirmieji sekretoriai jis minėjo taip pat. Jos jautė išskirtinį savo statusą, ne? Na, jos taip pat jautė, kad, na, tas bendravimas yra kitoks su valdžia, ne? Jos priimamas, tai kam jam reikia dar su, žinot, su į moterų intrigas, tas visiškai. O ten būdavo kaip Sofija Tiškevičienė, kai sako, jinai iš Songailė, dvi draugės, o aš ten jas visas, ten, žinot, visos man blogo linkėjo. Jinai sėtino madas Tiškevičienė, ne? Kostiumėlius kaip suktis, ten viską ten. Iki tokio, kai atvyko Gorbačiovas 80 metais su Raisa, ne? Tai jinai su Raisa daug kalbėjo. Raisa domėjosi iš čia kokios. Raisa irgi mada, jai labai rūpėjo. Kaip čia jūs Lietuvoje, kokios čia stilius, koks čia apranga, visas skonis, koks čia viskas. Ir jinai jautėsi, kad jos nuomonė yra tokia. Ir nedaug dievė, aišku, taip patekti, kad, tarkim, ateina dvi moteris panašiai iš stiliaus apsirengus. Nu, čia jau viskas, ne čia. Vyrai gerai su kostiumais panašiai sakyti. Būdavo kartais. Silionka būdavo vienas kirpėjas, ne, ten siuvėjas. Tai va toks, o moteris jau labai taikydavosi ir tą stilių kritiką labai. Ir jau prižiūrėdavo, pavyzdžiui, tą sekretoriato darbuotoją CK prisimena, kaip Tiškevičienės taip įsiveržė, įeina, jie pasižiūri, nužiūri ir sako, nieko, sako, turi pojūtį, va, tos mados pojūtį. Gerai. O tai man reiškia įvertino ir sako, jinai tik vieną kartą, 2 kartus iš visų buvo atvažiavus į CK. Namai jūs yra CK, ne pats pastatas, ne? Bet jinai vis tiek atvažiavo, patikrino, pasižiūrėjo, įsitikino, išvažiavo. Nu ką, gerai, tai mes truputį